Labas rytas, manau galim pradėti. Good morning, we're about to start. So, good morning, labas rytas. Welcome to yet another edition of the Baltic Media Forum, an initiative of the Baltic Public Broadcasters. I'm Vykintas Pugačiauskas. I'm one of the foreign editors here at Lithuanian Television. It is my pleasure to welcome you here to Vilnius. Labas rytas taip pat portalo žiūrovams. Galite stebėti visą transliaciją tiek lietuvių, tiek anglų kalbomis LRT.lt portale. The webcast of our event is being held on the platform of the LRT.lt website. That's the website of our public broadcaster. And the organizers of this forum are LRT, as you can imagine, the Baltic Center for Media Excellence, I guess the brains behind everything, and the Lithuanian Journalism Center, which is a very good institution here, taking care of educating journalists and doing a lot of initiatives. Without further ado, let me invite Gytis Oganauskas, Deputy Director General of the Lithuanian National Public Broadcaster. Gytis is a unique person, I would say. Of the media managers, he is the one with the most hands-on experience in television, and among hands-on professionals, he's the one with the most experience in leading the aircraft carrier that the public broadcaster is. So welcome, and the floor is yours. Thank you, Vykintas, for the introduction. And good morning, dear guests and those attending remotely, and their speakers, their panelists, their colleagues. As a last-minute replacement, I decided to ask ChatGPT to write the opening notes for me, so I hope that you will appreciate our joint effort. Okay, I'm joking. ChatGPT will be one of the topics by Sue Hamilton later in the afternoon. And for me, of course, it's a great honor to open this media forum today, which has been held in the Baltic states since 2017. On the initiative and with the support of the Baltic Center of Media Excellence. And this year, LRT and the Lithuanian Journalism Center have taken over the role of hosts of that forum from our Latvian colleagues. So we are really happy about that and to see you all there at that event. And of course, the forum is taking place at the moment when the public attention is focused on the wars that erupted in Europe and its neighborhood. And in that context, I think that in that context, it's very important not to lose sight of another battle which is developing in parallel, the battle for freedom of speech or for freedom of press. And the struggle is taking place on many fronts and faces on multiple threats. And that all of them are always obvious, but they can be as lethal to democracies as weapons. And I think that the immediate and the greatest threat to freedom of expression lies in the areas of armed conflict, where journalists are being killed when they try to tell people the truth. But even outside armed conflict, journalists and the media are not always safe. And media watchdogs point to a sharp decline in freedom of independent journalism, as journalists have come under sustained attack from autocrats and their supporters. Also, populists and radicals often succeed in cultivating hostility towards the mainstream media. In Russia, a multi-year crackdown on the media reached its conclusion following the full-scale invasion of Ukraine,
And also in many European countries, threats and persecution of journalists have become commonplace. And journalists are attacked on the streets while reporting, and they also harassed on virtual space. So, and Lithuania also is no exception. So according to Freedom House, of all the indicators used to assess political rights and civil liberties, freedom of the media and freedom of personal expression have declined the most in the last 15 years and have become a leading indicator of democratic decline. So, and this trend can also be seen even in European countries that rank high in the Freedom Index. And in Europe, the press freedom and press of speech face attempts by politicians and business interests to exert influence and limit independence. And the public broadcaster LRT will also experience such attempts. And 2 years ago, as a result of the global pandemic, the media industry also has undergone numerous changes and upheavals. And these are reinforced by competition between major platforms, by market concentration, and also the need to adapt to technological changes and digital transformation in order not to lose competitiveness. And most of these challenges, I think, affect both national and regional media, both public and commercial. And at the same time, the state and democracy will be resilient to threats if it has strong and independent media, public and commercial. And that's why my main message today is the importance of journalists and journalism in the fight for freedom and expression and democracy, and most of all, solidarity. And solidarity in maintaining a plural media landscape, solidarity in calling on national and international institutions to strengthen the legal framework, guaranteeing the editorial and institutional independence of the media, to increase financial assistance for independent media and encourage sustainable financing models, and most important, to protect journalists and media from attacks and harassment. And finally, I think it's essential to maintain ethical standards and the trust of our audiences, which cannot be sacrificed in exchange for high ratings. And today we can be proud that Lithuanian media is considered one of the freest, but freedom cannot be taken for granted. And so we need to remain vigilant, constantly improve ourselves, and not forget our connection with the audience and explaining to the public what journalism is about. And in such turbulent times, the priority should be to support journalists and strengthen the media in every way we can. So we believe that public service media has a special responsibility and duty to promote professional formats of communicating between journalists, which will help to draw the attention of our public and decision makers to our common problems, to encourage the search for solutions, and to contribute to exchange of ideas and experiences. And I believe that this forum, the Baltic Media Forum, contributes to the same. So I wish you interesting and engaging event and discussions. And of course, I also very interested in that because I started from ChatGPT, how the artificial intelligence also will change our field and our market. So, and of course, many other discussions and panels today. So have a great event, and thank you. Thank you very much. Indeed, as a foreign editor, I can just simply welcome what Gytis has said to chart this entire landscape of issues with the media, and I think we here in the Baltics, we can be very happy that we're small. We're not being thrown around by the biggest threats and trends that happen elsewhere in the world. So sometimes we forget how good it is here. Sometimes we just fall into the trends. AI and the other issues affect us as much as everyone else. And sometimes, we have issues that raise huge outcries elsewhere, but we're perhaps less developed, or the societies are less developed, that they don't provoke such outcries here. So basically we have superseding issues, we have
underwhelming issues. We have issues that are in sync with the rest of the world. And I think those three groups will be discussed here today throughout these panels. Of course, this would not have been possible without the sponsors, which are the Konrad Adenauer Stiftung and the Dutch Embassy in Riga. So, Dankeschön and Dankwell for that. And I will not go into very long presentations of the speakers. You have the QR codes on your badges, and you can find the information about the speakers. But introducing the next speaker, I will just say that he has been, Audrius Perkauskas has been a long presence here in the political scene as an advisor to President Adamkus. Then he moved on to Brussels to DG Connect, and I think he's very well placed to introduce from the European Commission's point of view the topic that is actually the topic that affects us just like every other media in Europe, which is the Freedom Act, or at least the Commission's intentions when it comes to the Act, because I think later we will have a chance to discuss whether those intentions have been carried out in practice by the EU member states. But for now, please, Audrius Perkauskas, the floor is yours. And I think appropriately you are at the Rue de la Loi, which is the street of law. And please talk us through about this act that is about to become law. Good morning to everyone. I hope you can hear me well and you can see me well. So first of all, I would have liked, of course, to join you in Vilnius, which is also my native town. But online is better than nothing, and the Media Freedom Act is largely to blame for my inability actually to come to Brussels, because we have a very intense schedule of meetings this week and in general until the end of the year in an effort to finalize the Media Freedom Act and to reach an agreement on this important regulation with the European Parliament and the Council. So let me first congratulate actually all the Baltic countries which are becoming the cradle of media freedom. We have been monitoring the performance of different member states of the European Union over the years, first with an independent tool called Media Pluralism Monitor, and then with our own rule of law reports. And the Baltic countries are consistently the source of good practices in the field of media freedom. And if, of course, as you rightly said at the beginning of this event, this is a everlasting struggle. We always have to nurture media freedom, so there are always ways to improve the professional environment for journalists, for example, through better access to official documents. But all in all, Estonia, Latvia, and Lithuania, they are top performers when it comes to media freedom. So we can be proud, let's say, of achievements in this region. So I will, in my brief introduction, I will talk about two things. So first of all, I will give a broader context of where we stand in the European Union with our initiatives on media freedom and pluralism. And then, of course, inevitably, I will talk about the proposed European Media Freedom Act. So first of all, as regards the first part, so where we stand and what is the broader context and what different tools and initiatives we have at our disposal. So the whole the source of efforts at European level on media freedom and pluralism are, of course, different issues that emerged over the last years in
different countries. And I would like to underline that of course, we are aware of problems in certain countries more than of problems in other countries. So there are countries which are worrying us more, especially some countries in Central and Eastern Europe. But we detect issues for media freedom and pluralism in many countries. So it's not that we have just two bad pupils in the class and only they are problematic, and we can relax about all the others. So no, indeed, there are systematic problems which merits our attention, and this is why we propose initiatives and laws at the European level. So there are different types of problems. Of course, the most worrying problems are around the physical attacks on journalists, for example, also in the Baltic countries, in the context of demonstrations against COVID measures. There were attacks on journalists in many countries, including Germany and also, I think, Lithuania. Online attacks is a particular issue, and journalists often are targets of hate speech on online platforms and social media. So this is about journalists, individual journalists, but then there are more systematic issues where authorities, they try to capture media outlets in using different means. So an extreme example would be where oligarchs, for example, close to authorities, they try to buy different media players and then remove their editors and replace them with editors who are friendly to them. And there are more subtle ways like directing state advertising expenditure to certain preferred media outlets, or a way which is, again, not so subtle, which is to replace the management, for example, of a public service media by the management which is friendly to authorities. And last but not least, there are legal ways to put pressure on journalists and media through the use of so-called strategic litigation lawsuits against public participation. So there is a wide variety of threats and problems on the market, and this is why already in 2020, so several years ago, the European Commission came up with a so-called European Democracy Action Plan, which was about fair elections, disinformation, but also about media freedom and pluralism. And in this European Democracy Action Plan of 2020, several measures were listed to help improve the level of media freedom and pluralism in Europe. And among those actions is, again, the proposed directive to tackle strategic lawsuits against public participation. But there are some other initiatives which I know very well and about which I will talk in a minute. So one of those initiatives is Safety of Journalists recommendation. So we talk a lot about the Media Freedom Act these days, but we should not forget that in 2021, the Commission adopted a recommendation on safety of journalists, and it's quite a comprehensive recommendation touching upon different areas. So online safety of journalists, physical safety of journalists, training to law enforcement authorities, ways to ensure smooth cooperation between, for example, police and journalists in the context of demonstrations and so on. And there will soon be an opportunity to hear more how this recommendation is being put into practice in different countries of the European Union. And this will be on the 4th of December. On the 4th of December, we will have a news media forum where experts will present the state of play. So we'll present an overview how the recommendation has been put into practice in different member states, and those results will be discussed with a wide range of stakeholders. And this actually coincides very nicely with a media freedom campaign launched by the Council of Europe, because recently we had a very good conference in Riga to launch this campaign. So this year
and over the coming several years, there is again a renewed effort to put the focus in Europe on safety of journalists, with the Council of Europe campaign and with our own stock taking of where we stand with a recommendation on safety of journalists. You have also mentioned at the beginning of the event Russia's aggression against Ukraine and what is going on in the media field in this regard. So Europe also reacted to this war and to the media side of the war by taking exceptional sanctions against certain outlets, spreading disinformation about the war. And this is something which is quite unprecedented. It has never happened before at European level, where the efforts to tackle issues like incitement to hatred and violence at national level, so Latvian authorities, Lithuanian authorities in particular, they have taken targeted restrictions. They have put in place targeted restrictions against certain Russian channels on national level. But what was different in 22 and then in the following years was that Europe as a whole adopted restrictions targeting certain Russian media. And it was, I would say, it was a bit controversial at the beginning because I can say openly that Europe is not used at all to restricting media, any kind of media. But gradually, I think all stakeholders recognized that sometimes in exceptional circumstances, it's important to be able to take such measures because some outlets probably cannot be even called media outlets and are rather propaganda outlets, and what they do is not really contributing to free exchange of information and ideas, but rather brainwashing people and stimulating, let's say, them to contribute to the war effort in Ukraine. So, in other words, we have different tools at European level. We have strategies like European Democracy Action Plan. We have soft law like recommendation of safety of journalists. We have this exceptional measure, which is the sanctions, restrictions, and we also have some targeted funding to stimulate innovation in the media field and to co-finance projects like shelters for journalists which flee their own countries, which flee prosecution in their own countries, so that they can continue their work in another country. So I am referring here to Media Freedom Rapid Response Project, which some of you might have heard about. And then, of course, we come to the European Media Freedom Act. So again, it's a package of proposed regulation and a recommendation on safeguarding editorial independence and transparency of media ownership. So that recommendation is already in place and promotes efforts by member states and media service providers themselves to improve transparency of media ownership and to put in place safeguards guaranteeing independence of editorial decisions within companies, within media service providers. And the binding piece of that package, the regulation, is still under negotiations. Our hope is that optimistic scenario is that the agreement with the Council and the Parliament will be reached still this year, but that we have to see because we just had one formal round of negotiations and we still have two formal rounds of negotiations ahead of us. So we have to make progress on many important parts of the regulation to achieve this objective to have regulation agreed before the end of the year. But if not before the end of the year, then the objective is, of course, to have a regulation in place at the beginning of next year. And just to go through the elements of European Media Freedom Act, there are several blocks in the European Media Freedom Act, several blocks of provisions with different objectives.
So to start with, we have several articles dealing with rights and duties of media service providers and recipients of media services. Where one important point to underline is that European Media Freedom Act is not really about regulating media content and putting obligations on media service providers. When you go through European Media Freedom Act, you will quickly realize that obligations are typically on other actors like member states or online platforms or distributors of media content. And typically, media service providers and journalists are beneficiaries of different provisions of European Media Freedom Act. One area where the Act will put some targeted obligations on media themselves is transparency of media ownership and safeguards for editorial decisions. But again, on the safeguards, it's quite a soft touch approach, leaving quite a lot of discretion to media service providers what exact safeguards they are putting in place. And on transparency of media ownership, the Act is a little bit more concrete. It will ask to disclose owners of media to the public. Then we have quite a big block in the Media Freedom Act on cooperation between regulators, because increasingly we see that the market is becoming more integrated in Europe, and there are many problems where cooperation between media authorities of different countries is required to solve those problems, especially with the emergence of online platforms and social media. The space has become more integrated and more cross-border in nature, so it's important that regulators from different countries are able to quickly solve the issues they see in common. And this touches again on Russia's war of aggression against Ukraine, because there will be a mechanism to solve this type of issues where regulators detect a source of harmful, let's say, content, a source of propaganda content, and then to tackle it together. So the Act will make it possible. Of course, since you are talking and will be talking about public service media, there is an article on public service media. It recognizes strong competence of member states in this field, but still proposes targeted safeguards to improve independence of public service media across the European Union, which has to do with independent appointments, safeguards against arbitrary dismissals of management, and also it has to do with strengthening financial autonomy and sustainability of public service media. But this is a little bit at the level of principles, because according to the European treaties, member states have a strong role and a lot of discretion how to organize their public service broadcasting. Then we have provisions on media services in the digital environment. One aspect which might be important from the public service media perspective is that European Media Freedom Act will strengthen visibility of media service providers on user interfaces. So in other words, there will be a right for European users to customize their home screens of connected TVs and other user interfaces so that they are able to put the services they prefer, which might often be the services from their own countries, and not necessarily the services which are offered to them by user interfaces on the commercial basis, which often are big American platforms. And if agreement is reached on some proposals coming from the European Parliament, there might be an additional safeguard, which is to preserve what we might call identity of media service providers once their content is displayed on online user interfaces. And there is also an important provision on how
media content is circulating on online platforms such as Facebook, for example, and how such platforms should deal with media content if we detect an issue and possible incompliance of that content with their private terms and conditions. So the Media Freedom Act will provide additional safeguards for media service providers so that their content can only be taken down with a proper warning and the possibility for the media services to react. But knowing sensitivities in the Baltics, I can reassure you that Digital Services Act will be preserved, and the provisions of Digital Services Act which are aimed at countering disinformation will remain fully in place, and online platforms will be able, even with a Media Freedom Act in place, to take effective measures against disinformation, because Media Freedom Act does not touches the fight against disinformation. It touches situations where the platform might think that for certain cultural reasons, different understanding of freedom of expression, media content might be inconsistent with their terms and conditions, but this is a different matter from tackling disinformation. And I would like to mention also a couple of provisions about state interference. If you could be going towards the conclusions because of the timing. Yes, absolutely. This is what I'm doing. Finally, the Media Freedom Act will regulate how state resources like state advertising are distributed between media service providers. So there will be requirements for transparency, proportionality, non-discrimination, so that no preference by state authorities is possible, and no distortions result from the distribution of state resources in the future. So this is an overview of where we stand with different initiatives on media freedom and pluralism, and with European Media Freedom Act in particular. And I would like to wish you, as a final sentence, I would like to wish you fruitful discussions. And I'm curious actually what you will say about phenomena like artificial intelligence and ChatGPT. Thank you very much. Everyone is, thank you very much. If there is any quick question in the audience to the speaker. Okay, so then you have earned your applause. And I think there is one issue, a threat to media freedom, even to the public broadcasters, that has so far not been widely mentioned. This is from the societies, but even the country with the free media as the Netherlands, their public broadcaster NOS had to take down the logos from their satellite vans that you can see just outside here, like our satellite vans, because of the culture wars, because of the attitudes towards the public broadcasting, towards the legacy media. So I think we will have ample time to discuss also these pressures, not only top-down pressures, but bottom-up pressures. But let me invite Gunta Sloga, the head of the Baltic Center for Media Excellence. And it is no coincidence that in the description of the conference, her introductory word is the first one, because if anyone can be the host of the conference, it is her, and she will introduce the panel, and a very prominent panel that can discuss the issues of the European Media Freedom Act more thoroughly. Thank you. Yes, thank you for introduction, and I'm really happy to be here today, and really thanks a lot to LRT and Lithuanian Journalism Center, our partners on this conference. And yes, to go on and to save time, I think it's
we had this presentation from Mr. Perkauskas, and it was a great introduction to what we were going to discuss, because when we talk about the European Media Freedom Act, of course, supporters say it's a very important tool which will be helping to strengthen pluralism, which is declining across Europe. Critics say that this is actually an Freedom Act for Europe. And then what worries me the most, there is a huge part of people also amongst media, and even when I came to this conference, some people asked, oh, what kind of act it is? And these were people who are actually journalists. And that is why I do really hope that our panel not will only discuss the most important topics in this act, but also will convince those skeptics that it's not just a boring EU regulation which will be passed somewhere and will stay there, but that it will be really affecting our everyday lives as media. And I'm very happy to have with us today Renata Schroeder, who is Director of European Journalism Federation. You can come on the stage, and also Wouter Hukiere, head of the Brussels office of the European Broadcasting Union, and also Deimantas Jemstramskas, associate professor at the Vilnius University. Renata, and I would like to start with you. Also Mr. Perkauskas was mentioning this pluralism, and also Vera Jourova, when talks about the act, she always starts with pluralism, but we see that, for example, this media pluralism index, which is made by Center for Media Freedom at the European University of Florence, they are saying that with every year, actually, it's decreasing. So my ask would be, could you give this broader perspective where we are on pluralism, and how can this act actually help us to safeguard plural voices in Europe? Thank you, Gunther. Thank you for being invited, first of all, to this Baltic Media Forum. I'm very honored to be here today and to once again talk about the European Media Freedom Act. Just before, 2 words about the European Federation of Journalists. You may not know what that is. We are actually the federation of journalist unions and associations throughout Council of Europe member states, plus Belarus, plus Russia, both in exile, actually part of Belarus in exile here. And we have 75 organizations in 45 countries with different degree and strength of organizations, but all very important to defend the independence of journalists, which is very much at stake. So if you allow, I will just give you a little bit of background. We already heard from Audrius what is at stake, but from our perspective, and also trying to respond to your very important question indeed. Iš mūsų perspektyvos ir kodėl jis yra toksai svarbus. So, what I would like to start with is that we are Norėčiau right now pradėti at nuo a very to, critical kad moment of šiuo the metu three-law esame negotiations under a lot labai of svarbiame pressure to adopt the European Media Freedom Act dėrybų before prasme. the European elections. And it seems the Commission, and rightly so, is putting quite some pressure to get it adopted under the, at the moment, Spanish presidency. You probably know every half a year a member state country is presiding, and Kaip žinote, tas pirmininkavimas keičiasi kas pusę metų ir šiuo metu pirmininkauja Ispanija, kitais metais pirmininkaus Belgija, o po to Vengrija.
Ir iš tiesų, štai to mes ir nenorime. Europos žurnalistų federacijos direktorė su ties to klausimu jau labai daug yra dirbusi ir surengusi daug susitikimų, kad nustatytų, kur mes esame ir ties kuo mes sutinkame. Ir paaiškėjo, kad mes sutinkame ties dauguma klausimų. Taigi labai malonu, kad vyksta toks bendradarbiavimas. Ir iš tiesų tokia iniciatyva buvo mums labai svarbi, bet mūsų manimu, kad nebuvo pakankamai stipri. Ir iš tiesų mes manome, kad toksai suderinimas ES lygmenių iš tiesų užtikrins daugiau skaidrumo, daugiau apsaugos, daugiau užtikrins nepriklausomumo žiniasklaidos atstovams ir taip pat užtikrins daugiau skaidrumo, kalbant apie valstybės skatinimą, bet yra ir kitų svarbių dalykų. Mūsų manimų, kad galbūt to nepakanka, kad ne visi įsipareigojimai, ne visi šalių narių įsipareigojimai buvo įvykdyti. Nes jeigu kalbame apie skaidrumą, girdėjome daug kritikos, kad Europos tarybai trūksta nepriklausomumo. Mums atrodė, kad komisija išklausė, ypač kalbant apie lobizmą. Čia kalbame apie Vokietijos leidėjus. Ir jie taip pat save laiko žiniasklaidos laisvės gynėjais. Ir jeigu kalbėsime apie nepriklausomybę, žiniasklaidos padėtis labai pasikeitė. Ir jeigu kalbėsime apie ekonominį, politinį interesą, kuris susiduria su žiniasklaida, čia aš turiu omeny oligarchus, apie tai kalbėdami, ir čia reikia paminėti apie žiniasklaidos koncentraciją, apie reklamas, ir galų gale matome, kad Europos parlamente yra priimtas aktas, kuriuo siekiame paskatinti žiniasklaidos klėstėjimą. Tai tas džiugina, tačiau kas mus neramina, yra tai, kad komisija vis dar keičia tekstą. Jeigu mes kalbėsime konkrečiai apie 5 straipsnį, taip pat reiktų paminėti 4 straipsnį, šaltinių apsauga, tai yra labai svarbu žurnalistų darbe ir žiniasklaidos laisvei. Prancūzijos vyriausybė taip pat paminėjo saugumo klausimą ir rizikas, su kuriomis yra susidarėme. Tiesiog pagalvokite, kai kurios vyriausybės siekia įteisinti tai, kad žurnalistai būtų tiesiog šnipinėdami, tai kaip tai gali padėti pluralizmui. Iš tiesų, tai padaro žurnalistus pažeidžiamus. O jeigu kalbėsime apie Lietuvą, manau, svarbu paminėti tai, kad viena iš išvadų, Viena iš išvadų yra ta, kad
nepriklausomybės nuo komercinės industrijos rizika yra gana aukšta. Ir tai tas rodiklis sudaro 75%. Iš tiesų tai yra problematinis rodiklis šioje srityje, rodantis, kad rizikos lygmuo siekia 75% šioje srityje. Taigi tai kelia susirūpinimą. Ir galiausiai paminėsiu tai, kad kai kurie įstatymų leidėjai demonstruoja tam tikrą nenorą ir kai kurie politikai stokoja politinės valios tam, kad pasiektumėm geresnių rezultatų visiems. Atrodo, kad jie ne visada supranta, kad žiniasklaidos laisvė yra labai svarbi, o jeigu jos neužtikrinsime, tai susidursime su daugybė rizikų. Ačiū už tai, kad entuziastingai pristatėte šį klausimą ir tikiuosi, kad mūsų balsai bus išgirsti. Dabar noriu kreiptis į Europos transliuotojų sąjungos biuro vadovas. Ir yra daugybė dalykų, kurie kelia mums nerimą. Visuomeniniai transliuotojai Europoje. Ir čia mes susidurime su daugeliu klausimų, kuriuos reikėtų aptarti, bet galbūt galėtumėte plačiau pristatyti, kaip šis žiniasklaidos laisvės aktas galėtų pasitarnauti visuomeniniams transliuotojams. Ačiū labai už suteiktą žodį, labai malonu čia dalyvauti. Aš atstovauju Europos transliuotojų sąjungos biurui ir sąjungai, taip pat ir sąjungai, ji vienyje daugybę dalyvių. Šiuo metu dirbu Briuselyje ir labai seku visus vykstančius įvykius. Ir prieš 10 metų mes tik taip turėjome idėją, kad galbūt būtų gerai priimti tam tikrą dokumentą, tam tikrą aktą, kuris veiktų visoje Europoje ir kuris reguliuotų, nustatytų bendrus reglamentus žiniasklaidos veikimo principams. Ir mačiau visą procesą, kaip viskas buvo kūriama ir tobulinama. Ir matau, kaip tai paveiks žiniasklaidą. Ir manau, kad šis aktas labai pasitarnaus ir kad juo bus suteikiami pagrindiniai įrankiai, kaip pasiekti geresnių rezultatų. Ir mes matome, kad visuomeniniai transliuotojai taip pat susiduria su rizikomis, su grėsmėmis ir daugelis iš jų susiję su tuo, kad nepakanka reguliavimo. Bet klausimas, kaip mes naudosime tuo aktu, kaip komisija jį gyvendins, ar jis bus struktūrizuotas, tas gyvendinimas, ar kaip jis veiks, kaip paveiks komercinę žiniasklaidą ir žurnalistus. Žinoma, yra tam tikros nuostatos, bet jeigu kalbėsime apie tai, kaip tai paveiks žiniasklaidą, tai matome, kad daugybė principų nėra nauji, tai panašios nuostatos yra įtvirtintos ir daugybė kitų dokumentų, bet koks skirtumas dabar bus dėl to akto? Mes dabar visą tai įvardiname viename tekste, kuris bus svarbus žurnalistams. Ir, pavyzdžiui, jeigu kalbėsime apie 4 straipsnį, žurnalistų apsauga, tai yra tikrai labai svarbu. Taip pat visuomenės klausimas, taip pat labai svarbu. Ir manau, kad šiuo aktu bus nustatyti labai aiškus principai, kaip turėtų veikti žiniasklaida.
have a text with high-level principles on public Bet media, mes which would be turėsime phrased in a soft way. tekstą, kuriame bus I think when nustatyti you talk about pagrindiniai principai. independence and freedom from interference, you can be soft. I think the Bet principle needs to tai be a strong one and a clear one. bus galbūt That's our nepakankamai clear stipru. message to Manau, kad decision principai makers. turėtų Make sure būti when we have a rule that stipresni. says, well, member states need to ensure that all the Ir measures are in valstybės place that narės journalists can turėtų actually work in independence. įgyvendinti visas priemonės, kurios yra You don't siūlomos. compromise on the fact that it needs to be an independent Ir procedure and žinoma, sometimes procedure around procedūra turi appointments būti or managing nepriklausoma, votes. You don't žiniasklaida compromise on turi that. So išlikti I think that's a strong nepriklausoma, message to take away. bet manau, kad So, apart from those numatomos principles, priemonės I think what audience galėtų būti touched upon stiprios. also on the role of big tech. Taip I think pat it's an important point also labai for svarbu the European paminėti Broadcasting Union. technologijų We have been vaidmenį. asked, or every single member of the European Broadcasting Union Mūsų is asked to be present visų digitally, valstybių to be a narių strong voice digitally. transliuotojai But we prašo, all know kad that mes the internet is būtumėm not one open, stiprus. happy space. Maybe we Bet, started off with that idea, but there is powerful players that have an Žinoma, important role to play. reikia pripažinti, kad yra providing galingų access to media dalyvių, content. So kurie there, we're very happy, and maybe I will not touch turi upon every single point there. We can maybe touch upon that in the nemažai exchange įtakos. we have now, but very also Ir in kurie favor gali of kištis. strengthening the safeguards of those provisions. Thanks a lot, and we'll Labai definitely go dėkojame. back to some of the questions. And now, Dar sugrįšime I'd prie like, šių to ask klausimų, Deimantas, bet dabar noriu paklausti Deimanto. Could you, of course, this is act for the whole Euro, but still, could Žinoma, you šis give this aktas yra Baltic skirtas perspective as we are here visai in Baltic Europai, today? bet jeigu What kalbėsime are apie the Baltijos most šalis, important takeaways from the act kas for joms Baltic būtų media and svarbiausia, Baltic media kaip communities? jos galėtų geriausiai pasinaudoti šiuo aktu. Taip, ponas Perkauskas jau minėjo, kad šiuo aktu yra siekiama gerų ketinimų vidaus rinkoms, siekiant nepriklausomumo žiniasklaidai, tačiau mes kalbame apie rekomendacijas šiuo metu. Žinoma, yra gerų ketinimų, kalbant apie žiniasklaidos koncentracijos reguliavimą. Bet galbūt norėčiau paminėti 3 punktus, kurie žurnalistų bendruomenėje yra aptariami. Žinoma, šiuo aktu bus suderintas reguliavimas tarp valstybių narių. Bet galbūt jo poveikis bus toks, kuris galbūt paveiks biurokratiją, Europos biurokratiją, nes mes dabar susidurime su tam tikra žiniasklaidos reguliavimo biurokratija Europos Sąjungos lygmeniu. Ir galbūt mes turėtumėm kalbėti apie mažesnį savireguliacijos lygį ir būtent šiuo aktu bus siekiama suderinti reguliavimą aukštesnių lygmenių. Tačiau norėčiau atkreipti dėmesį į because it is a lot of money, valstybės reklamos klausimą. Ir mes čia turėtumėm kalbėti apie šališkumą, kartais netgi turėtumėm kalbėti apie propagandą. Ir trūksta skaidrių taisyklių, trūksta bendrų taisyklių, trūksta principo, kaip pinigai skirti tokiai reklamai turėtų būti naudojami. Dėl to būtina suderinti reguliavimą susijusi su visuomeniniu valstybinė reklama. Ir šiuo metu reguliavimas šią problemą palieka valstybėms narėms pačioms spręsti, o dabar galbūt tai bus pakilėta į ES lygmenį.
Bet yra tam tikrų problematinių klausimų dėl valstybės reklamos. Ar iš tiesų mums to reikia? Mums reikia nepriklausomų žurnalistų. Dabar turime galimybę skleisti informaciją internetinėse platformose, institucijų tinklapiuose, socialinės žiniasklaidos priemonėse, įvairiose paskyrose. Ta darome kiekvieną dieną, bet dėl to, pavyzdžiui, Lietuvoje tam skiriama apie 20 milijonų eurų per metus, arba galbūt net ir daugiau, kurie yra skiriami valstybiniai reklamai. Ir galbūt būtų geriau šios pinigus skirti nepriklausomiems žurnalistams. Pavyzdžiui, Lietuvoje mes turime žiniasklaidos paramos fondą ir kitais metais tam bus skiriama apie 5 milijonai eurų suma. O kalbant apie valstybinę reklamą, daugelis valstybinių institucijų tam skiria apie 20-30 milijonų eurų. O jeigu kalbėsime apie politinę informaciją, informacija, kuri galbūt gali būti priskiriama propagandai. Ir galbūt dar turėčiau paminėti vieną punktą šiame reguliavime. Jisai galbūt svarbus Lietuvai, kitoms Baltijos šalims arba kitoms regiono šalims. Šis reguliavimas yra susijęs su reklama ir yra susijęs su 1 milijonu gyventojų. Tam reikalinga rinka, kuri būtų 1 milijonas gyventojų arba didesnė, tam, kad būtų skiriami pinigai savivaldybėms. Ir kai kurios savivaldybės neatitiko šio reglamentavimo. Ir nemažai pinigų skiriama valstybei. Ir toks paskirstimas yra gana problematiškas. Ir kartais tai skatina žiniasklaidos korupciją. Dar vienas dalykas. Paskutinis, kas dar yra įdomu paminėti, kalbant apie šį reglamentavimą. Raštiškas įpareigojimas dėl nuosavybės ir skaidrumo ir laisvės. Ir tai yra netaikoma tos žiniasklaidos organizacijoms, kurios yra mikro įmonės. Tai yra tokios organizacijos, kurių apyvarta sudaro apie 700 tūkstančių ir kurie įdarbina iki 10 darbuotojų. Ir iš tiesų tokių yra Lietuvoje ir galbūt kitose į Lietuvą panašiose šalise. Ačiū. Matau, Renata, kad jūs kažką užsirašinėjate. Taip, aš sutinku su tuo, ką jūs sakote, tik noriu užtikrinti, kad Europos taryba ir komisija sutarė kad šios nuostatos nebebus. Taryba taip pat sumažino ribą, pagal kurią bus vertinamos įmonės dydis. Tačiau taip pat yra svarbu, kalbant apie tai, ar apskritai yra gerai ar blogai valstybinė reklama. Bet jeigu kalbėsime apie tokias šalis kaip Vengrija,
tai jau yra prarasta valstybė šiuo požiūriu. Ir jeigu kalbėsime apie valstybinę reklamą, tai čia yra lėšos skirtos valstybiniai reklamai yra netinkamai išnaudojamos. Čia tikrai taip, kartais gali mus įvairiai klaidinti, nes yra 3 dokumentai parlamento, tarybos, komisijos. Tai žinoma, tai gali įnešti tam tikro sąmyšio, bet galbūt tai, apie ką mes kalbame, ir mūsų auditorijai yra įdomu ir jie galbūt norėtų taip pat pakomentuoti. Tai skatinu pasisakyti, jeigu turite komentarų. Bet jeigu kalbėsime apie žurnalistų apsaugą, iš tiesų dokumente tai yra numatyta, ypač parlamento versijoje, tai gana stipriai buvo įvardinta. O jeigu kalbėsime apie stebėseną, yra daug netgi skandalų Europoje susijusių su tuo. Norėčiau paklausti Renatą ir Wouter, kaip Jūs manote, ar yra įmanomas kažkoks kompromisas, nes kai kur Europoje žurnalistai jaučia grėsmę ir jie yra įbauginti. Ir ar yra tam tikras spaudimas, kuris gali turėti įtakos mūsų informacijos erdvėje. Ar matote kažkokį kompromisą? Taip, Europos žiniasklaidos laisvės aktų siekiama įtvirtinti tarptautiniu mastu pripažintus standartus, kurie yra taikomi šiai sričiai. Ir tai reiškia, kad visos ES valstybės narės turės įgyvendinti ir tai turės tiesioginį poveikį nacionaliniu mastu, jeigu neįvykdo šalis tų reikalavimų, tai toliau sprendžiama teisme. Manau, kad galėčiau vardinti, kad oficialiai jau yra 180 bylų dėl šnipinėjimo, kurios yra nagrinėjimos. Ir žinoma, mums reikia taikyti tam tikrus standartus. Anksčiau mes vadovavomės teismų praktiką 1996 Jungtinėje karalystėje buvo didžiojo brolio byla nagrinėjama. Tai buvo tokie žingsniai tiesiog žengiami po truputį. Tačiau dabar mes turime nustatyti labai tikslės nuostatas tam, kad žurnalistai žinotų, kada jie gali atlikti tam tikrą tyriamąjį darbą, kokios yra sąlygos. Ir bent jau komisijos ir tarybos šio dokumento versija buvo tokia, kuris sakė, kad nepriklausomo teismo sprendimas turi būti atitinkamas, neužtenka vien tik tai kažkokio policijos tarnautojo pasisakymo ar kažko. Tai žinoma, apie tai toliau kalba ES teisininkai ir bando įteisinti šias nuostatas, kurios labai tiksliai reguliuotų šios standartus. Ir dabar matome, kad Ispanijai pirmininkaujant tikimės, kad bus nustatyta daug dalykų. Taip pat norėčiau pridurti, kad nacionalinis saugumas yra klausimas, kuris sprendžiamas nacionaliniu lygmeniu. Tai nėra ES kompetencija. Todėl mes nesuprantame, kodėl tai turėtų būti įtraukta į Europos žiniasklaidos laisvės aktą. O taryboje
jau yra numatyta daugelis dalykų ir matome, kad jeigu bus numatyta būtent šis klausimas, tai galbūt suteiks daug interpretacijų, kaip netinkamai tuo pasinaudoti. Aš taip pat sutinku su tuo, ką Renata paminėjo. Europos Sąjungos sutartyje jau daug numatyta su saugumu susijusių dalykų. Tačiau šiame laisvės akte galbūt bus numatyta daugiau dalykų platesnių mastų. Bet negalime daryti kažkokių kompromisų, kalbėdami apie 4 straipsnį. Tikėkime, kad taip ir bus. Kitas klausimas. Mes įvairiose platformose apie tai diskutuojame ir tai yra didelis dalykas, daug kur minimas. Tai yra pačios platformos. Ir jūs jau minėjote, kad tame akte taip pat kalbama apie žiniasklaidos apsaugą platformose. Jau vyko daug diskusijų, bet praktiškai, ko mes galime tikėtis, kaip šis aktas galėtų padėti žiniasklaidoje šią prasme. Taip, šį aktą reikėtų įgyvendinti kuo nuodugniau ir džiaugiuosi, kad Europos Sąjungoje jau yra 2 stiprus dokumentai, kurie yra įgyvendinti skaitmeninių paslaugų ir skaitmeninės rinkos aktai. Ir jie veikia rinkose. Skaitmeninės laisvės aktas, mūsų nuomonė, turėtų būti taikomas plačiau. Jis nėra taikomas visom sritim, bet bent jau jisai galėtų padėti spręsti tam tikrus iššūkius susijusius su grėsmėmis internete. Ir jeigu žiniasklaidos tam tikrų aspektų nereglamentuoja kai kurie aktai, tai kokios sąlygos galėtų būti nustatyti tame. Taip, manau, kad tie dokumentai atliepia tą praktiką, kurią mes stebėjome jau daugelio metų transliuotojų gyvenime. Ir iš tiesų mes kalbame ne apie išimtis, o apie praktiką, kuri užtikrintų saugumą. Tai jeigu, tarkim, kalbėsime apie turinį, kodėl kažkas turėtų pasinaudoti naujienų programos turiniu. Ir štai apie ką yra diskutuojama. Ir mes tikimės, kad parlamentas dar labiau sustiprins šias nuostatas, nustatydamas aiškius terminus. 17 straipsnėje kalbame apie platformas ir kaip turėtų veikti apsauga platformose. Ir dabar kalbame apie tai, kaip turėtų atrodyti tos platformos. Nes čia jie veikia 24 valandas per parą ir mes kalbame apie kaip turėtų atsispindėti naujienos ir turinys juose. Taip pat kalbame apie prisijungimą įvairiomis priemonėmis. Iš tiesų, manau, kad nustatyti tokias teisės yra svarbu.
basic step. What Taigi you manau, mentioned kad about should we look at tai yra the way vienas iš citizens can pagrindinių recognize žingsnių, all these devices kalbant apie from tai, where kaip news piliečiai comes. galėtų atpažinti įvairias priemonės, kad galėtų nustatyti, iš kur ateina turinys, iš kur ateina naujienos. Ir apie tai bus kalbama, jeigu bus išgirstas parlamento balsas. We feel it's only a modest start there, but looking at the future, connected devices and interfaces such as connected kalbant TVs apie will need ateitį, more attention because I prijungiamos think priemonės turėtų susilaukti daugiau outlets such as the dėmesio. Reuters Institute indicates that when people go on platforms to consult Nes issues dabar like news, žinome, they kad still tend to žmonės associate the news prisijungdami items prie very much with įvairių the platform, platformų, rather than with a norėdami media company sužinoti behind, tam tikrų naujienų, tai ne visada tos naujienos yra būtent tos platformos pateikiamas turinys, reikia rasti sąsajas, kurios priemonės yra atsakingos už konkretų turinį. Yes. And also a question to Deimantas, because Dar in turiu the klausimą act, Deimantui, it also talks kadangi about šiame laisvės for akte audience measurement, because we know this taip has pat been also a huge kalbama problem, I think, all over Europe, different apie ways to auditorijos measure matavimus. audiences, different outcomes, Yra įvairios and priemonės, now kaip also platforms coming in, matuoti how to measure auditorijas, audience kaip tai slider. So darome your įvairiose perspective, platformose. on this part of the act. Kaip Jūs manote apie šią akto dalį? Taip, tai yra labai įdomu. Tai yra tam tikras verslas kiekvienoje šalyje, jis vyksta šiek tiek skirtingai ir visą tai suderinti ES lygmenių yra gana sudėtinga. Ir daug ką turės spręsti pačios šalis narės. Daug kas priklauso nuo valstybės mentaliteto, nuo verslo mentaliteto. Taip pat kiekvienos šalies verslo sektorių. Mes girdime skirtingų nuomonių apie tai ir Lietuvoje, bet manau, kad tai yra normali situacija dėl to. Nemanau, kad yra poreikis kištis ES lygmenių, bet manau, kad šis punktas yra labiau deklaratyvus. Taip, auditorijų matavimas šioje srityje komisija galbūt nėra tokia ambicinga. Jinai gali pateikti tam tikras rekomendacijas, metodologijas, pasiūlyti tam tikras sistemas, kaip įvertinti, kaip auditorija reaguoja į tam tikrą televizijos, pavyzdžiui, turinį. Ir taip pat mes matome, kad daugelis asociacijų stengiasi sugriežtinti šias nuostatas. Kalbant apie auditorijų matavimo duomenis. Taip, žinoma, yra svarbu žinoti, kaip reaguoja auditorija į tam tikrą informaciją arba turinį, bet diskutuojama apie tai ir parlamentas taip pat seka šias diskusijas. Dėkui. Matau, kad mūsų auditorija vis dar prabudinėja iš miego ir tikiuosi, kad per kitą diskusiją jau visi bus iki galo pabudę ir užduos klausimų. Ir pabaigai tik norėčiau paklausti trumpai, kas dar turėtų būti padaryta, nes dabar jau mes esame jau paskutinėje stadijoje. Ir dažnai vis tiek priimami tam tikri kompromisai. Jums, kas būtų labai svarbu, už ką jūs kovotumėte, kalbant apie susitarimus su vyriausybėmis, nevyriausybėmis organizacijomis? Na, aš galėčiau paminėti parlamento ataskaitą, kurioje buvo aiškiai nurodyta, kas yra svarbu ir ką siekiame pagerinti. Taigi buvo įvardintas 5 straipsnis, kur yra kalbama
kalbame apie žiniasklaidos laisvę ir jos apsaugą, mums reikalinga laisva žiniasklaida. Taip pat 6 straipsnis, žiniasklaidos nuosavybės skaidrumas. Taip pat konkrečiai straipsnis 6.2, kuriame kalbame apie leidėjų nepriklausomybę. Taip pat šitie dalykai yra labai svarbus. Ir visui kalbama, kad tai yra reikalinga. Mums tai turbūt būtų vieni iš svarbiausių dalykai, ir kadangi turiu nedaug laiko, tai turbūt apsiribosiu šiais punktais. Bet to mums reikalingas holistinis požiūris. Galbūt mes atskirai visko neišspręsime, bet mums reikia remtis ir taip pat žiniasklaidos direktyvą. Taip, jūs minėjote, kad jau dėrybos pasiekė jau galutinį etapą. Kalbant apie šį aktą, tai turbūt dauguma klausimų jau yra išspręsti, bet mums reikia, kad šis aktas turėtų stiprų poveikį ir kad jam tektų stiprus vaidmuo, kad būtų numatyti aiškus ir stiprus principai, kuriais nebūtų leidžiamas kompromisas. Aš esu šiek tiek skeptiškas, kadangi ketinimai yra geri. Aš jau susipažinęs su šio dokumento tekstu, bet tas pats tekstas yra geras, bet jo įgyvendinimas priklauso nuo valstybių narių ir tai priklauso nuo kiekvienos valstybės narės demokratijos. Ačiū, taip ir skepticizmas taip pat yra naudinga išgirsti ir žinoma, kad visos iniciatyvos yra geros ir ypač šiuo metu taip pat yra svarbu diskutuoti apie šį aktą, nors jo priėmimas jau yra galutinėje stadijoje. Bet iš tiesų kalbėjome apie pluralizmą žiniasklaidoje svarbą ir kitus dalykus, taigi labai noriu padėkoti visiems dalyviams, kurie padėjo mums suprasti, kaip veikia šis dokumentas. Ačiū. Thank you. And now from this broad Dėkoju ir dabar nuo šio labai plataus konteksto, kur kalbam apie visas žiniasklaidos priemonės, pereikime prie siauresnės temos, tai kas yra būdinga būtent visuomeniniai žiniasklaidai. Bet kuris žurnalistas, kuris bent kada dirbęs visuomeninėje žiniasklaidoje, žino, kad jeigu jie pasirinks kažkur kitur dirbti, jie bus tikrai nuolat kritikuojami. Ir kritika yra nuolatinė, kai jūs dirbate visuomeninėme transliuotoje. Tačiau klausimas yra, kaip mes galėtume užtikrinti, kad iššūkiai šie būtų priimti ir kad kaip su tuo kovoti. Apie tai ir bus diskutuojama šioje naujoje diskusijoje. Ją moderuos Živilė Kropaitė, mano kolegė, LRT žurnalistė. Tad kviečiu ją ir kitus diskusijos dalyvius. Dėkoju, Vykintai, labas rytas. Etika visuomeninės žiniasklaidos organizacijose. Koks yra etikos vaidmuo ir koks yra ombudsmeno vaidmuo čia. Ir Baltijos šalis yra tikrai laikomas, kaip jau buvo minėta, žiniasklaidos laisvės lopšiu. Ir dėl to mes turime labai didžiulę atsakomybę visuomeninėme transliuotoje. Ir prieš 3 metus tokiame forume buvo diskutuojama jau apie tai, bet tada dar ne visose valstybėse buvo ombudsmeno pareigūnai. Tačiau dabar visi turi tokią pareigą, tokius pareigūnus, tad labai džiaugiuosi, kad visi 3 esate čia. Taigi norėčiau pakviesti Antą Rožukalnę, Latvijos visuomeninės žiniasklaidos ombudsmeno pareigūnę.
LRT etikos kontrolierė Daina Elena Andrikienė. Dėkoju, kad prisijungėte. Ir taip pat Estijos visuomeninio transliuotojo ERR ombudsmenas Tarmu Tamerk. Kaip jau buvo minėta, jūs tikrai galite klausti klausimus iš auditorijos, bet prieš tai norėčiau štai ką pasakyti. Aš paminėjau, kad dar prieš keletą metų ne visos visuomeninės žiniasklaidos priemonės turėjo ombudsmeno pareigūnus. Lietuvoje ir Latvijoje tai yra naujos pozicijos, kurios buvo sukurtos būtent tam, kad užtikrintų, kad žurnalistai iš vienos pusės būtų nešališki, o iš kitos pusės, kad visuomenė galėtų pasitikėti visuomeniniais transliuotojais. Ir šios pozicijos buvo sukurtos dėl to, kad buvo pakeisti teisės aktai. Estijos atveju ombudsmenas transliuotojai jau dirbo nuo 2007 metų, jeigu teisingai pasakiau. Taigi, pradėkime nuo to, kas tai yra per darbas, kokias yra jūsų vaidmuo. Jūs pradėkime nuo Estijos kolegos, jūs jau čia 18, kiek čia metų, maždaug tiek dirbate šiose pareigose, tad mums labai įdomu, kokios yra jūsų pagrindinės užduotis. Dėkoju. Na, užduotis yra dviejopos. Vienos yra susijęs su tuo, kas vyksta išorėje, kitos, kas vyksta viduje. Išorėje tai visuomenės ir reakcijos įvairios, skundai, na tikriausiai daugiausia skundų, taip? Skundai, bet taip pat ir grįžtamasis ryšys bendraja prasme, nebūtinai tiesiogiai skundas. Dažnai žmonės, kurie rūpinasi visuomeniniu transliuotoju, pradeda savo laišką. Tai yra neskundas, bet norėčiau paklausti, kodėl jūs kažką tai darote. Arba aš nesu tas, kuris dažnai skundžiasi, bet. Arba aš noriu suprasti, kodėl visuomeninis transliuotojas kažką daro kitaip negu komercinės žiniasklaidos priemonės. Taigi tai vyksta išorėje. Na, o viduje mes siekiame nustatyti tam tikrus standartus ir stebime, kaip tuos standartus žurnalistai, kaip jų laikosi. Jeigu ombudsmenas kažką tai pastebi, turi reaguoti pats. Nebūtinai reikia laukti visuomenės reakcijos. Kai kuriuose valstybėse yra standartų redaktoriai, kurie peržiūri naujienas, pavyzdžiui. Mes tokio redaktoriaus Estijoje neturime, tačiau prašome tam tikras rekomendacijas, kad ateityje nekiltų tam tikrų problemų. Kad žurnalistai nepakliūtų į tam tikrus etikos spąstus. Prašau pateikti keletą pavyzdžių. Galbūt kalbame apie Rusijos karą Ukrainoje? Taip, kai Rusija pradėjo karą Ukrainoje, mes parengėme rekomendacijas, kaip nušviesti šį karą, kadangi tai yra visai kita situacija nei tie kariniai konfliktai, kuriuos mes iki šiol nušviesdavome. Taigi mes turime pasižiūrėti, pavyzdžiui, kad ar mes turėtume rašyti, kad tai yra karas, ar tai yra specialioji operacija. Ar mes turėtume pasakyti visą laiką, kad Rusija teigia, kad tai yra specialioji operacija. Ar mes turėtume pasakyti, kad Hamas teigia, kad yra kažkas tai, ar Hamas sako, kad tai nėra karas arba yra karas. Taigi mes sakome, kad tai yra melas. Ir kas nuo karto galėtume priminti, kokia yra situacija. Taigi tai yra 50 ant 50. Kitas dalykas, jeigu koks nors žinomas žmogus nusižudo ir mes sakome, ar reikėtų apie tai kalbėti ar ne. Pavyzdžiui, nėra buvę kažkokios tai savižudybės jau kurį laiką. Tai mes pateikėme
rekomendacijas. Tai pirmiausia sakome, ar tikrai tai reikia nušviesti. Jeigu apie tai rašote, visą laiką parašykite, kokie yra telefonai, kuriais žmonės galėtų paskambinti. Tai yra tos raudonosios vėliavėlės, kurias reikėtų iškelti. Bet šios rekomendacijos yra jūsų iniciatyva. Taip, tai yra mano iniciatyva. Na, jūs sakėte, kad yra dviejopas vaidmuo. Yra išorinis ir vidinis, kad jūs stebite tai, ką daro žurnalistai ir ar jie veikia pagal standartus. Ar tai yra tai, ką ir jūs darote Latvijoje? Taip, aš pasakyčiau, kad aš turiu dar daugiau pareigų. Na, galėčiau paaiškinti šiek tiek, kodėl mes šiek tiek atsilikome. Na, nelabai atsilikote. Lietuvoje irgi panaši situacija. Na, bet mes buvom paskutinieji. Taigi, kada buvo įkurta jūsų pareigybė? Na, šis pokytis atsitiko dėl to, kad buvo priimtas naujas žiniasklaidos teisės aktas. Ir jis yra susijęs būtent su žiniasklaida ir jame buvo įrašyta, kad visuomeninėje žiniasklaidos priemonėje turi būti ombudsmeno pareigūnas. Ir taip pat dvi kitos svarbios pozicijos, kurias taip paveikė. Tai turėjo būti pagrindinis redaktorius skirtingoms žiniasklaidos priemonėms. Mes vis dar turime atskirus žmonės, atskiras organizacijas Latvijoje, kurios turi skirtingus redaktorius. Na, o mano pozicija yra gana unikali. Aš bandau atrasti panašumų su tai, kas yra rašoma kituose reglamentuojančio dokumentuose. Aš esu nepriklausoma visiškai nuo organizacijos, nesu organizacijos narė. Aš nesėdžiu Latvijos radijo ir televizijos patalpose. Taip pat nesu priklausoma nuo naujai įkurtos tarybos. Vėlgi tai yra nauja organizacija, kuri prižiūri visuomeninę žiniasklaidą ir jos veiklą. Techniškai aš turiu patalpas jų patalpose, tačiau esu nepriklausoma. Tai yra svarbu, kad aš esu nepriklausoma. Ir aš vis dar esu tyrėja, tyriu žiniasklaidą, esu mokslininkė. Tad aš turiu skirtingas šias tapatybės. Ir tas nepriklausomumas yra vienintelė, na gal nebūtų ne vienintelė, bet pagrindinė priežastis, kodėl aš norėjau imtis šių pareigų. Na ir grįžtant prie jūsų klausimo, kokios yra tos pareigos, aš esu atsakinga už tai, kad visas visuomeninės žiniasklaidos turinys būtų kokybiškas. Kaip ir Tarmo minėjo, konsultuojusi su kolegomis, kad jie atsakytų tam tikrus klausimus, kurie yra susijęs su profesionalia etika, tačiau turiu taip pat labai daug ir pareigų, kurios yra susijęs su švietimu ir su žiniasklaidos informacijos prieinamu, informacija apie žiniasklaidos turinį visuomenėje. Aš atlieku įvairius mokymus ir panašiai. Taip pat pagal tą įstatymą turiu labai daug galių. Pavyzdžiui, galiu inicijuoti
kad vienas ar keli žmonės, vienas iš jų yra štai čia, su jų parama galėčiau pradėti tam tikrą tyrimą, jeigu aš pastebėčiau, kad ši taryba nesilaiko tam tikro žiniasklaidos nepriklausomumo standartų. Galbūt jie peržengia kažkur tai ribas. Taigi aš turiu labai daug galių šioje srityje. All those duties, and I would say at the very beginning I started the 1st of March. Stengiuosi atrasti pusiausvyrą tarp šių visų pareigų. Aš dirbti pradėjau 22 metų pradžioje ir dirbau su daug redaktorių, su tais redaktoriais, kurie pradėjo dirbti kelias savaitės prieš mane, tie naujieji, kurie buvo pagal teisės aktą paskirti. Ir mes pradėjome nuo bendrų rekomendacijų. Nors tam tikros rekomendacijos jau buvo jų organizacijose, kurios buvo susijęs su elgesiu ir etika. Tačiau, jeigu prisimenate, aš pradėjau dirbti savaitę po Rusijos invazijos. Tai reiškia, kad mes turėjome viską padaryti paraleliai. Turėjome tuo pačiu metu ir rašyti redakcinės rekomendacijas, taip pat ir etinės rekomendacijas dėl to, kaip nušviesti šį karą. Taip pat turėjome atsižvelgti į visus skundus, į tai, kas vyko internete, taip pat vidaus tam tikrą trintį, kuri buvo susijusi su profesinėmis procedūromis. Jeigu galėtumėte trumpai pasakyti, kas svarbiausiai, kur yra tas kompleksiškumas. Tai jūs sakytumėte, kad su visuomenė dirbate, juos šviečiate, taip pat galite paveikti tarybos veiklą, taip pat rekomendacijos kuriamos. Na, rekomendacijas kuria organizacijos, bet aš turiu jas patvirtinti, galbūt kažkur tai dirbame ir kartu. Sakykit, čia buvo kalbama apie tai, kad visgi dažniausiai ombudsmenų arba etikos kontrolierių, jūsų taip vadinasi pareigos ar ne, tai yra nepriklausomi organai, bet jie viena vertus skundų daug sulaukdami su jais tvarkosi ir kita dalis, kaip girdim, yra užtikrinti, kad žurnalistai ir visa organizacija laikosi žiniasklaidos etikos principų iš principo. Čia toks labai grubus apibendrinimas. Kai klausėtės, skamba, kad tai yra tai, ką jūs irgi darot, ar jūsų galima dar susiaurinti arba išplėsti rolę kažkaip? Turbūt dar galima pasakyti, kad tiek yra panašumų ir su vienu kolega, ir su kita kolegė, tačiau vėlgi yra turbūt vis tiek kiekvienos šalies niuansai ir visuomenės, ir auditorijos, ir istoriniai, kultūriniai. Ir buvo pareigybė įkurta 21 metais, irgi kai LRT įstatyme atsirado pataisa, kad reikalingas nepriklausomas etikos kontrolierius. Taigi esu nepriklausoma, irgi nesu dalis LRT, esu tiesiogiai atskaitinga LRT tarybai. Ir mano veiklos laukas apima būtent žiūrėti, kaip LRT žurnalistai, LRT turinį kuriantieji darbuotojai, kaip jie laikosi LRT žurnalistų etikos kodekso. Etikos kodeksas buvo sukurtas 19 metais, sukūrė patys žurnalistai ir iš pradžių veikė LRT žurnalistų etikos komisija, sudaryta iš visų redakcijų žurnalistų. Dabar šiuo metu, tai šioji komisija yra mano patariamasis balsas, ta prasme, jie man gali, jeigu aš
kreipiuosi juos, kaip aš sakau, kuo daugiau galvų, tuo geriau. Tai jie man gali pateikti rekomendacijas. Bet jie sudaryta iš vidinių žmonių. Taip. Na, kaip irgi tai yra gerai, todėl kad tai yra žmonės, kurie kiekvieną dieną dirba redakcijose, jie žino tą atmosferą, kontekstą, pulsą ir taip pat jie gali dėl to, jeigu man reikia kažkokios pagalbos, patarti. Tačiau pati komisija, jinai žiūri, kaip žurnalistai laikosi redakcinės politikos, o aš kaip etikos kodekso. Tai gerai, tai kaip sekasi Lietuvos nacionalinio transliuotojo žurnalistams laikytis etikos? Sakyčiau, kad jau pradėjau dirbti 21 vasarą ir manau, kad vis dėlto žurnalistai po truputėlį atsimena, kad yra toks kodeksas, stengiasi jo laikyti, nes galiu pasakyti kaip pavyzdį, kad kai pradėjau dirbti, tai per pusę metų buvo iš viso gauta 16 skundų per pusmetį, o per praeitus metus buvo gauta 17. Tai aš manau, kad tai yra tikrai didelis pokytis. Skundų iš išorės apie žurnalistų darbą ar iš vidaus? Iš išorės, iš vidaus yra mažiau. Iš vidaus, tai yra tie skundai, sakykime taip, jie neskamba kaip skundai, jeigu iš vidaus, tai yra tiesiog prašoma įvertinti, ar nepažeistas kodeksas. Ir, sakykime, kai ateina iš išorės skundai, tai skirtingai kolegos, netokie mandagus, kur sako, kad aš nesiskundžiu, šiaip neskundalius, paprastai pradeda nuo to, kad čia jums rašo mažasis LRT akcininkas ir primenama, kad esame išlaikomi iš mokesčių mokėtojų pinigų. Ir LRT yra toks visą laiką, kaip po didinamuoju stiklu, reikalaujama būti nepriekaištingos reputacijos. Ir taip, ta etikos kodeksą studijuoja, žiūri ir vardyja punktais, kas jiem atrodo, kad netitinka. Dar labai trumpai, jeigu reikėtų apibūdinti, kas yra didžiausias iššūkis arba dažniausiai pasitaikantis skundas, kas yra tai, apie ką dažniausiai... Nepasakyčiau, kad yra viena tema. Temos yra labai įvairios, be galo įvairios. Vienos yra kažkam galbūt pasirodė, kad neetiškai buvo, interviu įmamas, kiti jau kalba apie tai, kad pačioje laidoje buvo, netitiko kažkas tikrovės, be galo, o yra labai emocinių skundų, tiesiog, kur net nepavadinčiau juos skundais, nors autoriai rašo, kad tai yra skundas. Ačiū. Tarmo, what would you say? What are the most, the biggest challenges that you are dealing with in your position, and also maybe what are the most common complaints that the audience does have, how do you handle them? Ir kaip jūs su tuo, ką jūs tuo darote? A big challenge is how to make it clear Didelis iššūkis yra paaiškinti auditorijai, kodėl buvo priimti tam tikri žurnalistiniai sprendimai. Kadangi kiekvieną kartą yra įvairūs niuansai. Ir jeigu yra kažkoks tai klausimas, kuris padalina žmonės į kelias sritis, kelias pusės, jie sako, kita, anksčiau, kai jūs buvo kažkoks tai klausimas, jūs sakėte vieną, dabar sakote kitą. Taigi dėl to aš manau, kad nereikia turėti labai detalaus teisės akto reguliuojančio žiniasklaidą, kadangi gyvenimas keičiasi ir todėl iš etinės pusės mes turime kiekvieną kartą vertinti situaciją. Ir tai yra gana sudėtinga paaiškinti žmonėms, kad situacijos yra skirtingos. Daugiausia skundų sulaukiame dėl politinio balanso. Daug tokių yra skundų.
Ypač, kai yra priešrinkiminis etapas ir net ir kalbant apie rinkimus, Europos parlamento rinkimus, kurie dažnai būna labai tylus, daug kažko tai nevyksta. Na, o kai kalbame apie vietos parlamento rinkimus, tada gauname daug skundų. Na, kita grupė skundų arba grįžtamo ryšio, kurį gauname, aš tai vadinu skonio reikalas arba redaktorių sprendimai. Ir tai yra ne tie klausimai, kuriuos ombudsmenas turėtų spręsti. Tai yra, pavyzdžiui, interviu ėmėjo tonas arba klausimo parinkimas arba kažkokios tai pramoginės laidos. Ne ombudsmenas turi šiuos klausimus spręsti. Mano nuomonė, ombudsmenas turėtų dirbti tik tai su naujienomis. Visa tai, kas yra pramoginė programa, tai turėtų redaktoriai su tuo tvarkytis. Na, bet aišku, jeigu yra daug skundų, kurie yra susiję ne su naujienomis, ombudsmenas turi kažko imtis. Na, galbūt pažiūrėkime, kokia situacija. Galbūt tam tikrų kažko tai kito reikėtų imtis. Kai jūs sakote, kad reikėtų ombudsmenui jau įsikišti, ką jūs darote tuo metu, nes aš suprantu, kad ombudsmenas jau kažką tai daro po to, kai kažkas tai atsitiko. Jūs nesate redaktorius, kuris duodate patarimus žurnalistams. Ar jūs vis dėlto tą darote? Iš tiesų, manau, kad mes visi tą darome. Mes esame nepriklausomi nuo vadovybės, nuo redaktorių ir aš taip pat esu atsakingas priežiūros tarybai. Tačiau, jeigu yra kažkokia tai situacija, ir aš turiu savo biurą ir pas mane kažkas ateina ir sako, aš turiu etinį klausimą, ar reikėtų daryti ar taip ar taip. Aš žinoma galiu jums pasakyti situaciją, aptarti situaciją tik tai, kai jau įvyks, bet aš galiu pasakyti, kokie yra nurodymai, kokios yra situacijos ir kokios yra rekomendacijos. Tačiau, ką daryti, jūs turite nuspręsti patys. Kartais aš gaunu tokius skambučius, kad rytoj jūs turėsite išspręsti kažkokį tai klausimą, nes tas žurnalistas kažką tai negero padarė ir jūs turėsite imtis kažkokių tai priemonių. Kai aš gaunu tokį skambutį, aš skambinu redaktoriui ir sakau, man skambino, kad bus problemų su šia programa. Ar viskas tvarkoja? Ar jūs vadovaujatės procedūromis? Aš nesakau, kad jūs turite kažką tai sustabdyti, kažko nedaryti. Ne, aš to nedarysiu. Jeigu nebent jūs galite man įrodyti, kad žurnalistas į jūsų namus įsiveržė ir kažką tai prievartą darėte. Džiaugiuosi, kad jūs pirmiausia galvojate apie saugumą žmonių, saugumą žurnalistų ir panašu, kad jūs yra tas žmogus, kuris puikiai galite tą padaryti. Galbūt su žurnalistais ombudsmeno santykiai ne visada geriausi. Na, manau, kad tai yra laiko klausimas. Iš pradžių žurnalistai manęs klausė, ką jūs čia veikiate? Mes turime pakankamai kritikų iš išorės. Komerciniai transliuotojai mus skundžia, žmonės mus skundžia. Na, dabar mes turime vidinį kritiką, kuris sėdė mūsų namuose. Kodėl jūs skundžiatės, jeigu nieks nepastebėjo? Tiesiog patylėkit.
Ar jūs turite autoritetą, kad taip sakytumėte? Na, bet dabar situacija pasikeitė. Jie žino, kad tokia yra situacija, jie žino, kad aš padarysiu savo darbą. Ir tada jie priima, kad tokia pozicija yra ir tos neapykantos jau nebėra. Na, kartais privačiai sako, tegu tas ombudsmenas kalba, mes žinom, ką mes darome. Na, bet jūs klausite apie iššūkius. Aš kartais galvoju, kad kažkas neteisingai skamba, arba tai, kaip ta tema yra pristatoma, kažkas lyg negerai, bet ar aš galiu konkrečiai pasakyti, kad čia jūs buvote šališkas, arba čia jūs pakvietėte keistus žmonės. Jeigu aš konkrečiai galiu pasakyti, tai galbūt yra gerai. Kad, pavyzdžiui, per pastarąsias 3 savaitės jūs kvietėte tik tai vienos partijos žmonės. Taip, aš tada kažką tai galiu pasakyti. Bet kitu atveju aš turiu tiesiog tą tokį vidinį jausmą, kad kažkas čia negerai, bet negaliu konkrečiai pasakyti, kas tai yra. Tai man reikia rasti konkretų atvejį, ką pasakyti konkrečiai, kad štai kažkas nutiko. Ir tada mes galim susėsti ir pasakyti, kas įvyko per pastarąsias savaitės. Ir tada aš stengiuosi, kad žurnalistai ar redaktoriai patys pasakytų, galbūt jūs ir teisus. Na ir tada kitą savaitę aš galiu pasižiūrėti, ar tai buvo atsižvelgta. Kaip aš suprantu, kad sunkiausia per to 16 metų buvo rinkimai. Rinkimai ir dideli socialiniai pokyčiai. Pavyzdžiui, tos pačios lyties santokos. Estijoje buvo 2 ar 3 bangos ir kiekvieną kartą buvo didžiulių susikirtimų visuomenėje ir tada buvo labai daug skundų dėl to. Na, o jūs, Anda, kaip jūs sakytumėte? Kokie yra didžiausiai iššūkiai Latvijoje? Aš suprantu, kad jūs neseniai dar pradėjote dirbti ir jūs turite labai daug atsakomybių ir kurias atrodo, kad turėtų komanda visą jas įgyventi, jūs esate tik viena. Na, taip, yra tam tikros techninės detalės, bet kalbant apie iššūkius, aš juos padalinčiau į 2 dalis. Ir norėčiau paminėti 2 iš jų - išorinės ir vidinės. Išorėje yra tai, kas yra galbūt svarbiausias iššūkis ir nuolatinis iššūkis. Tai yra nuolatinės politinės atakos iš įtakingų politikų internete. Ir kai anksčiau mes kalbėjome, jūs sakėte, kad jūsų darbas yra saugoti žurnalistus. Taip, aš taip ir jaučiu, kad tai yra mano vaidmuo, dvejopas vaidmuo. Apsaugoti visuomenį transliuotojo nepriklausomumą ir skatinti atsakomybę visuomeninės žiniasklaidos priemonių prieš auditoriją. Na, o tos atakos yra iš tiesų brutalios. Žmonės, kurie ten dalyvauja, stengiasi nukreipti visuomenės diskursą prieš visuomenės žiniasklaidos priemonės. Ir aš manau, kad tai buvo susiję ir su tuo šoku, kuris buvo Rusijai pradėjus karą Ukrainoje ir buvo tas viešasis diskursas prieš žiniasklaidos priemonės. Kartais galėjau konkrečiai matyti, kad kai kurie žmonės galvoja, kad visuomeninės žiniasklaidos priemonės turėtų tapti strateginės komunikacijos kažkokiais tai kanalais, o kiti galvoja, kad mano vaidmuo yra tiesiog standartai ir cenzūra. Ir jeigu aš nesu tas cenzorius, tai aš irgi tampu tų atakų
issue which comes from complaints. Auka. This is what I really like, complaints about skundai, kurie man iš tiesų patinka, nes jie yra susiję su turiniu, kuris galbūt yra susijęs su šališkumu ar stereotipų palaikymu, kalbant apie tam tikras visuomenės grupės, ar tai būtų etninės grupės, ar susijęs su žmonių provides really good discussion on journalistic culture. Puikia galimybė diskutuoti apie žiniasklaidos vaidmenį Latvijoje. Na, o viduje tai, kas vyksta, tai vėlgi susijęs su tom nuotoliniam atakom, kad atsiranda ta vidinė cenzūra, kalbant apie kultūros, pavyzdžiui, šitie žurnalistus, arba tose programuose, kuriuose naudojami archyvai, ar radio teatro laidos. This is quite a complex issue, and the second is Tai yra labai sudėtingi klausimai. Ir kitas dalykas, ką aš jau aptariau su savo Baltijos ir kitais kolegomis, tai yra įtaka, etinis elgesys tų visuomenės nuomonės formuotojų, ypač kai jie kalba su jaunesne auditorija. Pavyzdžiui, kai jie išlaiko savo komercinės kažkokias tai veiklas. Kai kurie iš jų buvo žymus jau anksčiau ir tapo nuomonės formuotojai dėl to, kad jie buvo žymus. Na, o yra daug tokių, kurie tapo nuomonės formuotojais tik dėl to, kad jie veikia socialinėje erdvėje. Tad kaip juos, kokiam rekomendacijom, kaip juos reguliuoti būtų galima. Tai irgi yra klausimas. Kaip kolega iš Estijos minėjo, kad daugiausia norėtų dirbti su naujienomis. Aš suprantu, kad naujienos yra labai daug skirtingų temų, kur yra įvairūs etiniai klausimai, galbūt susiję su kitomis programomis, tokiamis kaip pramogiminėmis ir panašiai. Tai man yra tekę ir su tuo dirbti. Jūs irgi trumpai pasakykit, turbūt, kad apie tas gairias dėl socialinių tinklų, tai irgi yra klausimas, apie kurį galvoja tiek nacionalinis transliuotojas, tiek ir ombudsmenas kaip atskira nepriklausoma institucija, kur čia dabar mes esam, kokie su tuo susiję didžiausi iššūkiai. Kai atsiranda komercinis, kaip sakė Anda, interesas, kai žmogus, pavyzdžiui, išpopuliarėja dėl savo pasirodymo viešoje erdvėje, tai yra per nacionalinį transliuotoją, bet drauge arba prieš tai veikia, arba šalia vykdo kažkokią komercinę veiklą, kas nebūtinai yra visada sutampantis etinis klausimas. Yra problema, nes, kaip atsirado nauja erdvė, socialiniai tinklai ir dar yra, aišku, skirtis tarp tų darbuotojų LRT, kurie vadinami etatiniai, ir tie, kurie ateina su prodiuseriniam kompanijom, tai yra ateina su laidom. Ir suprantama, kad tos kompanijos irgi turi ne tik tai projektus visuomeniniam transliuotojui, bet ir kitur. Tai truputėlį to jų identifikavimuose su LRT dar vis pasigendama yra. Ir aišku, pačių LRT žinomų veidų žmonių, kurie irgi savo socialinių tinklų paskyrose, jie reiškia įvairią nuomonę, tačiau daugelis jau irgi supranta, kad tai yra, kas yra užfiksuota ir etikos kodekse, kad tai yra viešoje erdvė ir kad auditorija tapatina jų nuomonę su LRT nuomonė, todėl daugelis deda, sakykime, savo arba laidų, arba jeigu portalo straipsnio nuorodas, kažką tokį kaip pristato, daugiau nuomonę apie tai, kas jau yra padaryta, apie savo darbą šitą pasako. Let's see if there is a comment or question in the audience. Galbūt turime kokių klausimų auditoriją, nes baigėsi klausimas.
Matau, kad kažkas norėtų užduoti klausimą. Gal turime mikrofoną, į kurį galėtume užduoti klausimą? Ar yra mikrofonas? Okay. I'm going to give you mine if you could, let's get closer to one another, and I think this way we solve the problem. Can I go first? Okay. Aš pirmą galiu užduoti klausimą. Hello, everyone. Hello, everyone. Labą dieną Thank you. I'm Rugilė Trumpytė. I've just become a media ombudsperson for a very small media outlet in Lithuania. It's called Bendra. And I'm really glad to be here today. It's a historical moment to have all three board countries. I have a question for all of you about the transparency of your work. How important is it, and how do you work in terms of transparency? For instance, do you provide in all three countries regular updates? Do you provide insights of what you observe in the editorial room? Do you comment on the feedback that you get, not individually to the person, but publicly to everyone, just to know what's happening? Kurie tai liečia, bet viešai. Labai dėkoju. Thank you. Surinkime kitus klausimus. I'm a former radio director of the Esu Danish Broadcasting Corporation Danijos transliuotojo ankstesnis darbuotojas ir esu dirbęs ombudsmenu nuo 2001 metų. Ir tai buvo tada, kai Danija pradėjo dalyvauti Afganistano kare. Ir vėliau Danija dalyvavo daugelį kitų karinių konfliktų ir oficialiai tai buvo vadinama misijomis, išlaisvinimo operacijomis, bet tai buvo kaip ir karai. Ir aš pradėjęs dirbti, pastebėjau, kad iš tiesų kalba apie karą yra susijusi su tuo, kaip karas vyksta. Ir anksčiau mes neturėjome konkrečių taisyklių arba jų nelabai laikėmės. Ir pavyzdžiui, dabar neseniai, kai Izraelis pradėjo bombarduoti Gazoje, Izraelis tą pradėjo vadinti karinę operaciją. Na, aš nedirbu jau Danijos transliuotoje, bet dabar aš pastebėjau, kad vadinama tai karinė operacija, nebe ataka. Taigi mes tą labai matome. Taigi pradėkime atsakyti šios klausimus. Skaidrumas. Jūs turite radio programą, jeigu teisingai žinau, kur jūs kalbate apie šios klausimus. Ir jūs viešai apie tai kalbate. Galbūt galėtumėte labai trumpai apie tai pašnekėti. Yes, indeed. I have an ombudsman program once a month on public radio. This is not a journalistic program. Aš turiu ombudsmeno programą. Tai nėra žurnalistinė programa, bet ombudsmeno programa. Ir kviečiuosi vyriausiuosius redaktorius ar kitus asmenys, jeigu mes esame gavę, pavyzdžiui, kažkokį tai skundą. Aš skaitau laiškus, kuriuos mes esame gavę iš visuomenės. Ir taip pat atsakome juos ir taip pat kalbame apie informaciją, kaip žiniasklaida veikia. Tai vienas iš būdų, kaip mes pasiekime savo auditoriją. Ir taip pat kartais rašau nuomonės skilti arba esu kartais pakviečiamas kaip ekspertas. Taip pat jūs irgi rašote skilti, gal galėtumėte trumpai apie tai pasakyti? Į mikrofoną. Turime 2 minutės likusias. Taip, aš taip pat turiu skilti
kur yra skelbiamas mano ataskaitos ir yra kalbama apie tai, ką aš nuveikiau ir taip pat kokie buvo sprendimai priimti, tai daroma socialinėse medijose arba toje skiltyje. Tai yra reguliariai išleidžiamas skiltis, kur yra kalbama apie įvairius sprendimus. Na, kalbant apie karinės operacijas ir apie būtent kalbą, ar ombudsmenas turėtų būti tas asmuo, kuris turėtų pasiūlyti, ką žurnalistai turėtų vartoti, kokį terminą? Kaip Jūs kalbate dėl tos būtent karinės operacijos? Estijos transliuotojai redaktorius turi tą nuspręsti. Aš to nedarau. Kai prasidėjo Rusijos karas Ukrainoje, aš tą dariau. Na, o dabar mes žiūrime, koks yra konflikto elementas, kuris yra aprašomas. Aš sutinku, kad tai yra redaktoriaus sprendimas. Kokį žodyną mes vartojame, kai kalbame apie naują temą, apie sudėtingą temą. Norėjau dar trumpai pasakyti apie viešumą ir skaidrumą šitos pozicijos, porą žodžių, ir jeigu norisi irgi pakomentuoti dėl to, koks žodynas turi būti pasirinktas, ar apskritai etikos kontrolierius kaip nors dalyvauja pasiūlymuose, kaip turėtų būti vardintas vienas arba kitas konfliktas ir kaip naudojama. Šito antro pasakysiu, ne, čia yra prerogatyva redakcijų. Galbūt tik tai pasiekęs vienintelis toksai, na, gal neskundas, bet tokios užuominos apie tai, kad nereikėtų vadinti kovotojais iš Gazos ir, žodžiu, daugelis siūlė ten teroristai ir visą kitą, tiesiog keisti tą žodį, kad erzino visuomenė šitas žodis kovotojai. O dėl skaidrumo, tai yra kas porą mėnesių, aš aišku atsiskaitau LRT tarybai. Šiaip yra metinės ataskaitos LRT portale įdėtos visų ir mano taip pat ir yra rengiami, naujokam rengiami LRT akademijos mokymai. Na ir laikas nuo laiko dabar intensyviau bus diskusijos su darbuotojais, o dėl šiaip darbuotojai patys, taip jau jie kreipiasi, pavyzdžiui, jau iš pernai metų 40 užklausų, 30 buvo iš darbuotojų, kurie irgi klausė, nors aš turinio nesprendžiu, bet jie klausė, ar jie, jeigu tai pasielgtų, ar tai būtų etiška. Tiesiog tokio kaip patarimo klausė. Taip, turbūt visuomenės akise skaidrumas dar būtų kitas klausimas ir norėtųsi jį aptart, kaip ir daugelį kitų klausimų. I think we will just have to stop right here and continue discussions over coffee, over lunch, what have you, but I think we can just come here, which means that we just have to stop this very moment and give a big round of applause to the panelists and leave immediately. Thank you so much. Thank you very much. The Russia's war in Ukraine has cropped up in all the discussions. Rusijos karas Ukrainoje buvo paminėtas ne kartą ir nuo to ir pradėsime po pertraukos. Na, dabar kavos pertraukėlė, bet besiruošiant kitiems pranešimams, turėkite omenyje, kad yra ir nuotraukų paroda, kur Denis Vėjas pristato savo nuotraukas ir pristato taip pat ir kiti, Benas Gerčiūnas ir Tomas Valkauskas pristato nuotraukas iš Ukrainos. Tad kavos pertraukėlė, na, o jeigu stebite mus internetu, mes grįšime 11:15.
geração que teve o privilégio de conviver com o povo judeu no Brasil e no mundo.
Gerbiami dalyviai, kviečiu vėl sugrįžti į mūsų pagrindinę salę. Dear participants, let us gather in the Gerbėmiai dalyviai, kviečiu sugrįžti į pagrindinę mūsų salę tolimesnėms diskusijoms. All right, I think we will be starting. Taigi, netrukus pradėsime.
So once again, welcome back. Taigi dar kartą sveiki sugrįžę. Mūsų kita tema yra Ukraina. Jau apie Ukrainą kalbėjome ne vieną kartą šiandien. Tačiau manau, kad kartais pamirštame, kad tai yra šalis, kuri šiuo metu yra karo padėtyje. Ir tai turi įtakos žiniasklaidai, bet keliami ir platesnio pobūdžio klausimai. Tai yra balansas tarp patriotinių vertybių, tarp siekio padaryti kažką gero savo šaliai ir profesinių vertybių, žurnalistų standartai. Ar tos vertybės susiderina, ar jos prieštarauja vienos kitoms ir iš tiesų daug ką galima pasakyti apie tai, kas dar blogo vyksta šioje šalyje ir apie tai, kiek yra patriotinių iniciatyvų ir kaip tai veikia karo veiksmus, kokią kryptį užduoda ir panašiai. Ir apie tai geriausiai gali papasakoti patys ukrainiečiai. Ir dabar pakviesiu dvi kalbėtojas. Bet iš tiesų viena dabar kalbės, tai yra Ala Sadovnik. Ir prašau pasitikime ją aplodismentais. Taigi, Ala, kviečiu jūs. Thank you. Good morning, everyone. Dėkui, labas rytas visiems. Visų pirma, noriu padėkoti visoms Baltijos šalims už jūsų paramą. Mes tą paramą labai jaučiame ir esame už ją dėkingi, bet šios paramos nebūtumėm tokie stiprus. Kitas dalykas, noriu atsiprašyti už savo anglų kalbą ir ypač kai jaudinos, tai galbūt kartais kas nors ir gali pasirinkti, bet tikiuosi, kad nebus jums labai nuobodu mano kalbos klausytis. Taigi, aš ir mano kolegė Ina Bilecka esame Ukrainos visuomeninio transliuotojo UAR BBC tyriamosios žurnalistikos skyriaus žurnalistės. Ir mano kolegė buvo nuspręsta įsteigti skyrių transliuotojo UAR BBC Splin. Ir mano kolegės buvo paprašyta to užsiimti ir mes nusprendėme, kad mes nenorime tiesiog nurodinėti kažkokiems blogiečiams Ukrainoje, kaip jie kažką negerai daro, neteisingai naudoja pinigus ir panašiai. Mes tiesiog norime pasakoti paprastiems žmonėms Ukrainoje, kaip tokie blogiečiai veikia jų įprastą gyvenimą. Ir mes darome daugiausiai ne tiek tyrimus, kiek kuriame dokumentinius filmus. Ir kai prasidėjo Rusijos invazija 2022 vasarį, mes atlikome tam tikrus tyriamuosius darbus ir dabar matome, kai praėjus metams ir 9 mėnesiams, kol vyksta karas, mes tam tikras temas išplėtojome ir aš apie tai daugiau pakalbėsiu šiek tiek vėliau. Taigi, kai mus pakvietė dalyvauti šioje konferencijoje, buvome paprašytos pakalbėti apie iššūkius, su kuriais susiduria Ukrainos žurnalistai karo metu. Ir tai taip pat pasakytume apie informacinį karą. Ir visų pirma, aš pati savęs klausiu to, ar yra žodžio laisvė Ukrainoje ir laisva žiniasklaida šiuo metu. Kitas klausimas, ar yra grėsmė, kad galime netekti tos laisvės? Ir mes dabar taip pat esame informacinėme kare. Ir mums reikia nepriklausomų stipresnių dalyvių. Taip, atsakant į pirmą klausimą, žinoma, mes turime žodžio laisvę. Žinoma,
to draw 800 kilometers, probably we would live priešingų in atvejų European countries and would invite it to talk as the Ukrainian mūsų journalists, nekviestų but not the journalists from šalis Ukraine. Europoje pakalbėti apie žurnalistiką Ukrainoje. So, about the freedom of speech. Taigi, kalbant The apie Reporters žodžio Without laisvę, Border make the Index of Freedom of Speech analysis buvo every year. Kiekvienais metais atliekama žodžio laisvės indekso analizė. Ir pagal šią analizę Ukraina buvo 97 vietoje 2021 metais, o 2022 nukritome į 106 vietą. Tai yra suprantama dėl to, kad prasidėjo karas, buvo nustatyta daug apribojimų ir panašiai. Tačiau 2023 metais pakilome iki 79 vietos ir iš tiesų aš galiu pasakyti, kad aš to didžiuojuosi ir apsidžiaugiu. Dėl to reikia paminėti du dalykus. Na, žinoma, yra ir Europos Sąjungos valstybių narių, kurios yra dar prastesnėje pozicijoje. Pavyzdžiui, Graikija yra 107 pozicijoje. Dar vieną dalyką reikia pristatyti, nacionalinis maratonas pavadintas United News. Kai prasidėjo invazija, televizijos kompanijos nežinojo, ką daryti. Vyriausybė priėmė sprendimą sutelkti 6 didžiausių televizijos kompanijų pastangas, kad kurtų 24 valandų per parą turinį. Ir iš tiesų tai buvo geriausia, kas galėjo būti nuspręsta mūsų šalies vardu, nes tai padėjo sutelkti stiprius šaltinius, kurie galėjo informuoti visuomenę apie padėtį, apie okupuotas teritorijas. Tuo metu buvo didesnė teritorija, kurią kontroliavo Rusija ir žmonėms reikėjo turėti galimybę gauti informacijos iš patikimesnių šaltinių. Ir tuo metu žinoma, transliuotojai negalėjo dirbti tokiomis pačiomis sąlygomis kaip iki invazijos. Ir buvo daug regionų, kur žmonės turėjo būti evakuojami, perkeliami arba net išvykti į užsienį. Tas pats pasakytina ir apie mūsų įmonę, UAP, BBC. Buvo žmonių, kurie taip pat prisidėjo prie to TV maratono. Mano kolegė Irina paklausė, ar tu vyksi kartu su manimi šią misiją, šį projektą. Aš tariau taip, žinoma. Ir tuo metu mes atlikome 1,5 mėnesio tyrimą. Žinoma, tai labai liūdna, kadangi kai dirbi tokiomis sąlygomis, pamatai realią situaciją, iš tiesų tai yra labai sunku, bet mes pamatėme, kas tai yra šis TV maratonas. Beje, jis ir toliau vyksta, tačiau valstybė nusprendė steigti finansavimą šiam projektui ir kitais metais, bet jis turėtų šiek tiek keistis ir kompanijos pradėjo kurti savo turinį, bet vis dėlto sprendimas yra priimtas tęsti šią veiklą. Ir 2023 metų lapkritį buvo pristatyta nauja priemonė stebėsena ir buvo nustatyta, kad 23
procentai Ukrainų kiekvieną dieną žiūri TV maratonų turinį. Ir iš jų virš 60 procentų žmonių mato, kad šis projektas turėtų būti tęsiamas. Ir tai taip pat gerai kitoms institucijoms, kadangi jos gali informuoti mūsų visuomenę, bet tai taip pat gera priemonė jų politiniai reklamai. Kadangi žurnalistai dirbantis TV maratone, jie taip pat turi žodžio laisvę, bet žinoma, kartais gali būti tam tikrų situacijų, kai mes transliuojame tarnautojų kažkokią nuomonę arba kalbą, kur kažkas nesutiko, ar prezidentas su kažko nesutiko ir mes tokį turinį transliuojame. O dabar norėsiu pereiti prie mūsų darbo pristatymo. 2022 metų balandžio mėnesį mes atlikome tyrimą. Mūsų tikslas buvo ištirti karo nusikaltimus. Mes tyrėme Kijevo regioną ir Bučą. Ir ką mes pamatėme, tose regionuose viskas buvo sugriauta, žmonės gyveno be elektros, šokiruoti. Ir tuomet mes pradėjome rinkti liudytojų parodymus. Mes norėjome surinkti kuo daugiau įrodymų. Ir mes susidūrėme su problema, kad mes negalėjome surinkti labai daug įrodymų. Ir tuomet tam tikros teisėsaugos institucijos buvo tuo metu teritorijoje ir joms pavyko surinkti tam tikrų įrodymų. Taigi jos pasidarbavo puikiai. Ir paaiškėjo, kad įvairių teisėsaugos institucijų skyrių darbuotojai atliko daug darbo, kažką surinko, kažką padarė, bet nebuvo koordinavimo. Ir iš tiesų buvo chaosas. Kažkas kažką surado, kažkas kažką atliko, bet nepasakė, kad rado kažkokios informacijos. Ir galiausiai mes, žurnalistai, pasirodo, galėjome atlikti geresnį tyriamąjį darbą negu teisėsaugos policijos institucijos. Taigi mes pradėjome tirti nusikaltimus, kuriuos padarė Rusijos kareiviai Bučoje kovo mėnesį 2022 metais. Jie nužudė šeimą, nužudė 2 vaikus, tėvas išgyveno, tačiau neteko kojų. Ir klausimas buvo, kas šaudė. Iš tiesų kaimynai pamatė, kad tuo metu, kai vyko šaudimas, prie to namo pasirodė karinė kovinė mašina. Ir iš tiesų ji sulūžo ir taip ir Ir kai mes atvykome į Bučą, ši kovinė transporto priemonė buvo dingusi. Armija tiesiog ją pasiėmė. Mūsų tikslas buvo išsiaiškinti, kas tą padarė. Ir mes pamatėme, kad yra ant tos transporto priemonės išlikęs numeris. Ir mums tai padėjo identifikuoti, iš kurio karinio dalinio buvo ši karinė mašina. Ir tai padėjo mums išsiaiškinti, kas buvo atsakingas už šį karo nusikaltimą. Mes susisiekėme su krašto apsaugos skyriumi. Ir mes taip pat paprašėme, kad mums duotų numerį. Mums nereikia transporto priemonės, tačiau mums buvo atsisakyta suteikti numerį. Ir iš tiesų juokinga, kas buvo pasakyta. Kitas liudytojas sakė, kad jis matė tą pačią transporto priemonę tą pačią dieną ir rusų tuo metu nebuvo.
Ir jis pamatė kažkokią detalę su dokumentais, kažkokią aplanką su dokumentais. Ir ten buvo kažkokios sąlygos, dokumentai buvo šios transporto priemonės ir ten buvo kažkokios pavardės net nurodymus. Ir tuomet tapo lengviau identifikuoti rusus. Bet tas kaimynas neprisiminė tų pavardžių, jis tik tai mums sakė, kad ten jis matė tas pavardės. Vėliau atvyko policija, uždavė klausimus ir vėliau kitas liudytojas davė policininkui tą aplanką su dokumentais ir policininkas dingo. Ir nieks nežino, kas jis, iš kur jis ir taip toliau. Ir tuomet buvo prarastas labai svarbus įrodymas. Tačiau galiausiai mums pavyko surasti vieną ekspertą, mes nuvykome pas jį, pasikalbėti apie tai, kas įvyko Bučoje. Jis buvo vienas iš Bučos karinių dalinių atstovas, jis taip pat buvo istorikas, jis mums papasakojo apie tam tikrus dalykus, jis papasakojo apie tai, kad jis rinko kolekciją karo muziejui. Ir kalbant apie tą šeimą, tos šeimos, kuri buvo nužudyta. Ir staiga tas žmogus pasakė, palaukit, aš manau, kad aš žinau, kokia tai buvo karinė mašina. Aš manau, kad aš mačiau ją nuotraukoje. Jis ten buvo balandžio pradžioje ir padarė tas nuotraukas. Ir ant toje nuotraukoje ant tos mašinos buvo matyti numeris, kurio mums reikėjo. Ir pagal tą numerį mes galėjome atsekti dalinį, kuris buvo atsakingas už šį žudymą. Ir tai buvo dalinys, 104 dalinys. Mes pateikėme šią informaciją savo teisėsaugos institucijomis ir tuo metu mes pradėjome dirbti ties kitų tyrimų Jahidnės regione. Ten 366 žmonės, įskaitant mažus vaikus, kelis mėnesius buvo laikomi įkaitais. Mažame Rusija jo plotas buvo mažiau negu 198 kvadratiniai metrai. Tai reiškia, kad vienam žmogui teko mažiau negu 1 kvadratinis metras. Ir tai reiškia, kad net negalėjo žmonės atsigulti. Ir jie buvo laikomi 26 dienas tame Rusija. Ir tuo metu 10 iš ten buvusių žmonių mirė. Ir šie žmonės tame Rusija buvo laikomi ir išnaudojami kaip gyvas skydas, nes tai buvo vieta, kuri buvo netoli jų štabo. Mūsų teisėsaugos atstovai pradėjo galvoti, kad viena brigada iš Syvos Respublikos, kurią sudarė 55 vagių brigada, 25 brigada, ir tai buvo ta brigada, kurie privertė žmonės palikti savo namus ir atvedė juos į tą rūsį. Ir tie žmonės, kurie buvo mokykloje, nebuvo žmonės iš Syvos, tai buvo kiti žmonės. Ir štai mes surinkome tokius įrodymus ir nustatėme, kad
motorcycle brigade. Už tai buvo, už šį nusikaltingą atsakinga buvo 228 motorizuota brigada. Taigi, buvo žinoma jau apie mūsų atliekamą darbą Bučoje, todėl su mumis buvo pasidalinta tam tikra informacija, kuri padėjo mums atlikti tyrimą. Po to mes atlikome dar vieną tyrimą ir tuo metu jau buvo lengviau bendrauti su teisėsaugos atstovais, kadangi jau tuomet jie daugiau žinojo apie tai, ką mes darėme, tačiau buvo vis dar sudėtinga su jais dėrėtis. Nes mes sakėme, štai žiūrėkite, mes turime tokius faktus, kad Bučoje buvo nužudyti 3 žmonės ir tai yra užfiksuota. Ir tame įraše yra 3 Rusijos kareiviai. Mes galime juos identifikuoti jų veidus, bet mums reikia pagalbos. Jeigu mes sutelksime savo pajėgas, mums pasiseks. Taigi jie sutiko su mumis susitikti, mes pasikalbėjome. To declare suspicion to the wrong Russians. Mes supratome, kad buvo įtariami ne tie rusai ir mes pastebėjome tą klaidą. Nes buvo identifikuoti rusai, kurie buvo ne karininkai, o policininkai. Tuomet mes supratome, kur buvo padaryta klaida, mes tada su savo institucijomis apie tai kalbėjome, bet jie nesutiko pripažinti. Ir tuomet aš paskambinau savo kolegai Inai ir tuomet buvo peržiūrėtas tas įrašas. Ir mano kolegė Ina pasikalbėjo su prokuroru ir mes tuomet galėjome daugiau išsiaiškinti ir tuomet tai taip pat padėjo mums bendradarbiaujant su teisėsaugos institucijomis. Tai atsakinga buvo brigada, 111 brigada. Taip, mes tą žinojame ir mūsų policininkai pakalbėjo su kaliniais iš Rusijos ir įsitikino, kad tai buvo padaryta Bučoje, buvo rasti liudininkai. Ir jie susisiekė su Ina ir paklausė, ar žinote numerį 750, tai yra kovinės mašinos numeris. Jie sakė, taip, mes jau jį tyrėme kurį laiką. Ir tas tyrėjas pasakė, mes turime rusus, kurie vairavo šį automobilį ir jisai sugedo Bučoje. Ir turime rusą, kuris ten dalyvavo ir jis įvardino visus vardus, kurie šaudė. Ir turėdami šias pavardės mes galėjome identifikuoti visus atsakingus rusus ir taip pasistumėti tame tyrime. Taigi mes perdavėme tą informaciją, o jie mums padėjo kitais būdais. Tačiau kalbėdami apie šias sėkmingas istorijas turime pripažinti, kad yra ir problema. Dažnai norime pranešti kažką sėkmingo, kad pasiekėme pažangos darydami tyrime, tačiau atsitinka ir klaidų. Ir kartais netgi juokaujame apie tai, kaip blogai vyksta
bendradarbiavimas tarp institucijų. The refusal of effective cooperation with journalists are really strange. Dažnu atveju atsisako bendradarbiauti su žurnalistais ir tas yra labai keista. Mes juk netliekame tyrimo apie tai, kad mūsų institucijos blogai dirba ar kažkas panašaus. Mūsų tikslas yra bendras, todėl yra labai keista jų tokia reakcija į mūsų bendradarbiavimą. It's very sorry to admit that when we hand over the pieces of evidence we collected and sometimes we collect them when we risk of our lives because it's not very safe to go to the places where Russian state on the occupied territories and to try to find any documents some mine or something like this. Panaudoti kaip įrodymai. Ir kai mes supratome, ką mes darėme, ir mes perdavėme tuos įrodymus mūsų teisėsaugos institucijomis ir mes tikėjomės tam tikrų rezultatų. Tačiau po maždaug metų, kai mes su jais kalbėjomės apie tai, kokia buvo stadija, ir mūsų klausė, atsimenate, jūs mums perdavėte diską su video, aš dabar jo negaliu surasti. Taigi, mes norime, kad situacija pagerėtų, bet tai yra pavojinga. Ir ypač tuomet, kai žmonės pačioje Ukrainoje nesupranta, kad mes esame toje pačioje pusėje. Ir kartais teismai ir teisėjai neleidžia žurnalistams dalyvauti teismo posėdyje, kai yra svarstamos karo nusikaltimo bylos. Opinion to investigate war crimes is even easier than to investigate the internal problems in Ukraine. Karo nusikaltimus negu vidinės Ukrainos problemas. Even if we do investigate war crimes, it's hard for us to ask for the comments from the top officials in Ukraine. Mums labai sudėtinga gauti aukščiausių Ukrainos vadovų pasisakymus. Pavyzdžiui, dirbdami ties mūsų pastaruoju dokumentiniu filmu, mes su tuo susidūrėme. Mes pamatėme, kad Ukrainoje nėra pakankamai pajėgumų, kad būtų greitai identifikuoti dingę žmonės, kurie yra civiliai arba kariškiai. Ir kartais giminėms tenka laukti metus, kad galėtų atsisveikinti su savo mylimais žmonėmis. Ir mes stengiamės sužinoti, kodėl vyriausybės institucijos atsisako bendradarbiauti, nes yra tarptautinių organizacijų, kurios turi pajėgumų padėti Ukrainai šioje srityje. Tačiau galiausiai daug atvejų yra, kai nerandama, kas yra atsakingas. Ir mes matome, kad Ukrainos ministerijos atstovai nebendradarbiauja, mes jaučiamės, kad mes esame vieni šiame lauke, mus siuntinėja iš vienų durų prie kitų. Ir iš tiesų sudėtinga su šiomis institucijomis bendradarbiauti. Netgi sudėtinga gauti interviu su aukštais pareigūnais. Kartą klausėme Irinos Baraščiuk, integracijos ministrės, ir mes norėjome pakalbėti apie mūsų atliekamus tyrimus, bet jie mus tiesiog ignoravo, net nesiteikė atsakyti į
mūsų kreipimąsi. Ir aukščiausi Ukrainos pareigūnai, kaip mes matome, jie pirmenybę teikia bendrauti su užsienio žurnalistais, na taip tai suprantama. Ukraina turi būti pristatyta pasaulinėje žiniasklaidoje ir mes vietiniai žurnalistai galbūt negalime konkuruoti su NBC News arba BBC kanalais. Tačiau tos žinutės, kurios yra perteikiamos užsienio auditorijai, skiriasi nuo tų, kurias mes teikiame Ukrainos auditorijai. Ir žinoma, mes rengiame spaudos konferencijas kartas nuo karto, bet tai nėra tas pats, to neužtenka. Ir mums reikia sąžiningesnio ir tinkamesnio dialogo su visuomenė. Kitos problemos, su kuriomis susiduria Ukrainos žurnalistai be karo, tai yra sudėtinga gauti tarnautojų arba karo tarnybų atstovų komentarų. Na, yra tam tikri asmenys, kurie gali pakomentuoti vyriausiai armijos vadai ir panašus pareigūnai, bet jeigu norime gauti kažkokį interviu arba komentarą iš kitų institucijų atstovų, tai yra labai sudėtinga. Mes tą jaučiame. Pavyzdžiui, prieš mėnesį mums buvo atsisakyta suteikti leidimą vykti į fronto liniją. Mes nesuprantame, kodėl taip yra Ukrainoje. Mes kovojame su tuo tam, kad turėtumėm galimybę būti šalia kareivių, kad žinotumėm iš pirmų lūpų, kas vyksta, o ne tik iš spaudos konferencijų. Taip pat kita problema yra susijusi su tuo, kad vyriausybė nusprendė uždaryti, neleisti naudotis viešais registrais. Ir ta informacija, kuri buvo prieinama anksčiau, dabar tapo neprieinama. Pavyzdžiui, politikų elektroninės deklaracijos buvo prieinamos iki gruodžio mėnesio, bet dabar jau mes negalime gauti tos informacijos apie oficialius asmenis, apie politikus. Na, ir daugelis institucijų naudojasi karo padėtimi ir prisidengia tą karo padėtimi, kad neleistų naudotis informacija. Pavyzdžiui, jeigu kažkokie pareigūnai nori kažką įsigyti ir jie prisidengia karo padėtimi ir sako, mes suorganizuosime labai greitą viešąjį pirkimą. Pavyzdžiui, štai čia nuotraukoje matome saldainius. Vietos savivalda nusprendė nusipirkti saldainių už 25 000 eurų ir suorganizavo labai greitą pirkimo procesą. Nereikėjo atlikti tam tikrų procedūrų, nes jie tiesiog norėjo su tais saldainiais vykti pas pabėgėlių vaikus. Ir iš tiesų tai buvo labai keista. Ir kai vietos žurnalistas pradėjo tirti šią situaciją, paaiškėjo, kad visi saldainiai turėjo būti šokoladiniai saldainiai, tačiau šioje pakuotėje matome, kad ne visi saldainiai yra šokoladiniai. Ir daugelis pabėgėlių vaikų sakė, kad jie net negavo jokių saldainių. Tai vadinasi, tie pinigai buvo tiesiog pavogti. Ir šią situaciją pradėjo tirti teisėsaugos pareigūnai, tačiau
unfortunately. And niekas nebuvo atleistas, atsakingi asmenys išvengė atsakomybės, dėja. Taip pat kartais sudėtinga bendradarbiauti su tomis institucijomis. Dažnai susidurime su dezinformacija. Mes turime stiprių komandų, bet jie nėra žurnalistai, tačiau jie gali padėti žurnalistams. Noriu papasakoti vieną galbūt juokingą atvejį. Tai įvyko tuo metu, kai mes dirbame TV maratono projekte. Vyriausiasis kariuomenės pareigūnas įkėlė video, kur ukrainietis nukovė 3 ar 4 Rusijos sraigtasparnius. Ir iš tiesų tai buvo labai smagu matyti. Tai mes pamatėme, kad štai, ką mes galime parodyti žmonėms, kad juos pralinksmintume. Ir mes jau ruošiamės įkelti šį video, kurį jau buvo įkėlęs pareigūnas, aukščiausias karo pareigūnas. Ir tuomet mes pamatėme, kad iš tiesų tai nebuvo tikras video, tai buvo video paimtas iš kažkokio žaidimo. Tai jis buvo ištrintas iš pareigūno puslapio, bet vis dėlto paaiškėjo, kad tai yra dezinformacija. Tai kitas dalykas, norėjau pasidalinti, kaip pareigūnai stengiasi prisidengti karo padėtimi, kad neleistų pasinaudoti tam tikrą informaciją, kad neduotų prieigos prie informacijos. Jiems taip yra paprasčiau, jie teigia, kad vyksta karas, mes to negalime ir mes kalbame apie pergalę. Ir tai yra pavojinga. Nes jeigu jie ir toliau slėps informaciją, kuri yra reikalinga mūsų visuomeniai, tai kas įvyks po to, kai mes pasieksime pergalę? Jeigu mes prarasime žodžio laisvę, kokia tai didelė auka? Nes dabar vyksta karas su Rusija ne tik dėl teritorijos, bet ir dėl laisvės. Štai čia matote palidovą, Ukrainos palidovą, Libit. Ir tam, kad būtų sukurtas šis palidovas, Ukraina ėmė labai didelę paskolą. Ir tai turbūt buvo 2009 metais. Rusai pradėjo konstruoti palidovą ir jis yra Rusijoje. Ir Rusija neatiduoda mums to palidovo. Šis atvejis dabar nukeliavo į teismą, bet mes gavome žinutę, kad buvo gautas kažkoks pranešimas iš Dmitrijų Rogozin, jis yra buvęs Roskosmos vadovas. Ir tai buvo tokia žinutė, dokumentas, kuriame teigiamas, kuriame yra nustatoma taip vadinama DNR, ir kurioje teigiama, kad buvo sutarta išsiųsti šį Ukrainos palidovą į kosmosą ir naudoti jį dėl DNR. Mes susisiekėme su Ukrainos kosmoso agentūra ir mes paklausėme, o kas vyksta teisme? Ar jūs turite informacijos apie tai, kad Rusija ketina paleisti šį palidovą į kosmosą be Ukrainos sutikimo? Mums atsakė, kad kadangi vyksta karas, mes negalime atsakyti į jūsų klausimą.
Mes tada paklausėme, kodėl jūs negalite mums atsakyti, ar jūs deratės su rusais ar kas. Tai iš tiesų labai keista. Ir taip pat keista, kai pareigūnai teigia, kad mes jums dabar neduosime informacijos apie mūsų gaunamus atlyginimus ir premijos, kadangi šiuo metu vyksta karas. Tai irgi labai keista. Svarbu, kad tokia informacija taptų prieinama. Of course, we have some restriction in Ukraine now because of the war. We understand, for example, Taigi, kokiu klausimu mes patys savęs klausėme ir mes matome, kad mes negalime paviešinti nuotraukų tų vietų, kurioje įvyko apšaudimai prieš tai, kai jas paskelbs pareigūnai. Nes dabar matome, kad labai griežta cenzūra vykdoma ir nurodoma, ką galima tirti, ko ne, koks žodis yra tinkamas, koks ne. Mes su tokiamis situacijomis nebūtumėm susidūrę, jeigu mes būtumėm priklausomi nuo. So every time we discuss the topics we want to investigate, and now we are trying to back to the internal problem of Ukraine. Dabar mes daug dėmesio kreipiame Ukrainos vidaus problemomis. Mums reikia rasti balansą. Put outside this information we have. Ar jeigu mes paskelbsime informaciją, ar ji pakenks mūsų visuomeniai, mūsų šaliai, ar mums reikėtų tiesiog tylėti, ar kažkaip švelniau pateikti kai kuriuos faktus. Ir iš tiesų tai yra labai sunku, ypač kai kalbame apie padėtį mūsų armiją. Mes turime daug problemų, mes tai žinome, mes norime tas problemas ištirti, bet nežinome, kaip tinkamai tą daryti, nes mes nenorime tylėti. Mes nenorime prarasti žodžio laisvės prasmės. Ir nenorime, kad situacija Ukrainoje dar labiau pablogėtų. Mums yra labai sunku. Jau beveik 2 metus esame karo padėtyje ir žinome, daug kas yra pavargę. Daugelis karių negalėjo pailsėti net kelias savaitės ir mums vis sunkiau ir sunkiau likti kovinėje padėtyje. Ir daug kas sako, kad pagalba bus sumažinta. Tai kelia labai didelį susirūpinimą. Mes bijome, kad galime netekti paramos iš kitų šalių. Ir mes galbūt netaip bijome, kaip bijojome 22 metų vasarį, bet vis tiek tai susiję su mūsų gyvenimais ir su mūsų laisvė. Mes kalbame apie šias problemas, bet vis dar ieškome būdų, kaip jas spręsti. Mes patys savo užduodame tokius klausimus. Aš jau apie tai kalbėjau pradžioje. Ar yra Ukrainoje žodžio laisvė? Taip, be abejo. Ar yra grėsmė, kad galime tos žodžio laisvės netekti? Taip, žinoma. Tai ta grėsmė kyla dėl to, kaip veikia kai kurie mūsų tarnautojai, kaip valstybės atstovai. Ką mes turėtumėm daryti, būdami žurnalistai Ukrainoje? Ką mums reikėtų daryti? Dirbti, daryti tai, ką galime.
daryti tai geriausiai, kaip galime, tam, kad žodžio laisvė išliktų ir kad mes galėtumėm sakyti tiesą. Ir mūsų kolegos, labai daugelis iš jų panašiai jaučiasi, ypač tie, kurie dirba tyriamosios žurnalistikos srityje. Ir jeigu klausime, ar mes esame tiesiog pėstininkai informacinėme kare, mano nuomonė ne. We will be the pawns, but in other hands we are just some stronger players that could make some changes, nuo kurių gali priklausyti tam tikri geri pokyčiai. Ir nepaisant viso to, ką aš papasakau, kokios yra vidinės Ukrainos problemos, ir vis dėlto mes gyvename Rusijos agresijos karo metu. Bet mes atsimename, kad kolegos, žurnalistai dirbantis Ukrainoje kiekvieną dieną susiduria su pavojais. Ir Rusijoje buvo nužudyti 69 žurnalistai vykstant karą. Ir 10 iš jų žuvo vykdydami savo profesinės žurnalisto darbo pareigas. O praėjusią savaitę mes netekome dar vieno kolegos. Jūs turbūt jį gerai pažįstate. Jis buvo artimas draugas, mūsų komandos narys. Jis buvo redaktorius ir žurnalistas iš Rivnės ir jis buvo pakviestas į tarnybinę tarnybą ir jis praėjusią savaitę žuvo nuo drono. Ir dėl jo laidotuvių aš norėčiau paprašyti jūsų prisiminti jį ir pagerbti tylos minutę. Thank you. And thank you for your attention. Dėkoju ir ačiū už jūsų dėmesį ir dar kartą dėkoju už jūsų paramą. Mes jaučiame, kad jūs mus prisimenate ir kad dirbdate tarptautinių naujienų tarnybose. Ir galbūt turite klausimų auditorijoje, tuomet atsakysiu. Ačiū už visą jūsų atliekamą darbą, už tai, kad atvirai papasakojate apie situaciją. Ir turime klausimų auditorijoje? Taip, gal prisistatytumėt? Kristaps Andrēsons, I'm from Latvia. Esu Kristaps Andrēsons iš Latvijos. Dirbu žurnale. Ir noriu paklausti, o kaip jūs dabar darote su naujomis akreditacijomis? Aš taip pat esu lankęsis Bučoje, jau esu lankęsis Ukrainoje 4 kartus nuo tada, kai prasidėjo karas. Bet labai dažnai nežinome, kaip keičiasi taisyklės dėl akreditacijos suteikimo ir kai pasikeičia sąlygos, nėra pakankamai informacijos, mes nematome jūsų puslapyje atitinkamą. Galbūt galima tą procesą pagerinti, pagreitinti, kad mes galėtume paprasčiau gauti tas akreditacijas. Ar vyksta kažkoks bendravimas tarp jūsų ir Ukrainos gynybos ministro šio klausimu?
Nes mes iš tiesų tik neseniai sužinojome, kad nustatyti nauji reikalavimai dėl akreditavimo. O kitas klausimas, galbūt labiau rekomendacija. Atvykti į Ukrainą šiuo metu netaip paprasta ir kai kurie pasienio punktai yra uždaryti. Pavyzdžiui, vienas veikia tik sunkvežimiais, kitas punktas veikia tik tai 4 valandas ir mes nesuprantame, kodėl. Galbūt galėtumėte patikrinti, kokia yra situacija, nes iš tiesų žmonės nori atvykti, nori atvežti, pavyzdžiui, automobilius, pagalbą kažkokią, arba kalbant apie tą pačią akreditaciją, gal galima kažkaip palengvinti. Taip, ačiū. Dėl akreditacijos mes taip pat susidurėme su tais pačiais iššūkiais. Mes kartais turime laukti net keletą mėnesių, kol gausime akreditaciją. If we are talking about our department, we didn't contact the Ministry of Defense. You are bad guys, you need to increase the speed of this accreditation process, but our company has the negotiations with them and other companies as well. And I know that foreign journalists talk to the press officers of the Ministry of Defense. Knows exactly very well about the situation, the problem, but the problem is that the Ministry of Defense didn't want to check the information. So the Service Security of Ukraine does the same. So when the journalists send the letters to the Ministry of Defense to ask for the accreditation, the Ministry of Defense resends these letters to the Security Service of Ukraine. The Security Service of Ukraine has to say this person or this media or okay, and you can give them the accreditation. And as we reikalavimus, jai galima suteikti akreditaciją. Ir iš tiesų, kalbant apie saugumo tarnybą, problema yra ta, kad jie dirba lėtai. Na, o dėl eilių pasienyje arba darbo pasienio punktuose. Na, žinau, kad galima tekti laukti autobuse 16 valandų ar panašiai. Taip, mes žinome, kad taip vyksta. Lenkijos, Ukrainos pasienyje, taip, ir kartais pasienio darbuotojai nenori paskubėti. Dažniausiai eilės yra ilgesnės iš Ukrainos pusės, nes Lenkijos pareigūnai dirba lėtai, labai skrupulingai tikrina kiekvieną, kuris atvyksta iš Ukrainos. O nežinau, kaip yra tiems, kurie vyksta į Ukrainą. Nežinau, kaip užsieniečiams tai yra, bet kai ukrainietis kerta sieną iš, tarkim, Lenkijos į Ukrainą, tai pareigūnai greitai veikia. O, jūs ukrainietis dirbat, grįžtat namo, puiku. Tai štai kaip yra. Taigi, ačiū Jums. Jeigu kas nors dar turės klausimų, tai Jūs jau būsite čia, galbūt galėsite per pietų pertrauką dar pakalbėti. Taigi, dar kartą kviečiu aplodismentais padėkoti už darbą, kurį atlieka mūsų kolegė. Kaip ir minėjau pradžioje, mes net negalime įsivaizduoti, kokį gerą gyvenimą mes gyvename. Kartais problemos yra susijęs su mastu, o ne su pobūdžiu. Ir manau, kad toliau pakviesiu poną Denidą Litvaitį, kuris atliko tyrimą ir jį pristatys. Jis yra žurnalistas ir žiniasklaidos tyrėjas. Ir jis taip pat daug žino apie žiniasklaidos reitingus ir apie tai papasakos plačiau. Perduodu žodį Jums. Hello everyone. Sveiki visi. So my name is Dionysius.
Mano vardas yra Dionizas, esu laisvai samdomas žurnalistas ir žiniasklaidos tyrėjas. Daugiau esu būtent tyrėjas, ne tiek pristatytojas. Ir esame atlikę įdomų tyrimą, kuris yra atvedė mus čia šiandien. Mane tikrai nuliūdino ankstesnės pristatymas ir turiu dėja sugrąžinti jūs į vietinį kontekstą. Tačiau labai svarbu būtų paminėti tai, kad mano kolegė labai daug kalbėjo apie prieigą prie informacijos. Ir aš irgi apie tai pakalbėsiu ir galbūt galėsime palyginti, kokios yra situacijos. Taigi, aš norėčiau pristatyti savo tyrimą apie labai siaurą aspektą, kuris yra aktualus būtent Baltijos šalims. Ir čia yra kalba apie žurnalistų prieigą prie informacijos ir šių mechanizmų efektyvumas Baltijos šalyse. Pirmiausia, norėčiau pasakyti, dėkoju, kad pakvietėte mane, nors turiu tik tai 20-30 minučių, manau, kad tai, ką turiu papasakoti, yra labai svarbu. Labai į detalės nesiplėsiu, jeigu bus kažkas neaišku, pasikalbėkime po mano pristatymo. Na, o visą mano tyrimą galite rasti internete ir galite jį perskaityti, kada tik panorėsite ir kur bebūtumėte. Taigi, šis tyrimas yra atliktas mano paties iniciatyva, niekas manęs nepaprašė to padaryti. Jūs matote, kokia komanda dirbo šiame tyrime. Galbūt jūs su kai kuo iš mano kolegų esate jau susitikę, galbūt susitiksite greitų metu. Ir tai yra vienas akademikas ir 4 žurnalistai iš visų 3 Baltijos šalių. Taip pat mes turėjome ir patariamąją tarybą, kurioje dalyvavo 12 patarėjų iš įvairių sektorių, iš universitetų, iš vyriausybinių organizacijų, taip pat iš vietos žurnalistinių organizacijų. Ir iki šiol jau pamačiau, kad čia yra 3 šio patariamojo organo nariai šioje konferencijoje, tad norėčiau jiems labai padėkoti. Tyrimą paremė štai šie donorai, kuriuos matote, ir taip pat tikrai jiems esu labai dėkingas. Na, tai nėra iš tiesų mokslinis tyrimas, tačiau savo formą labiau primena žurnalistinį tyrimą. Tačiau yra naudojami tam tikri politikos analizės, tam tikri įrankiai, priemonės. Ir aš manau, kad tai yra puikus instrumentas pasinaudoti šiais rezultatais advokatavimo procese, kuris kol kas dar yra tik prasidėjęs. Mes turime teorinę dalį, empirinę dalį, kurioje kalbame apie tai, kas jau yra padaryta, kas yra aprašyta literatūroje. O empirinėje dalyje kalbame apie 15 konkrečių bylų. Ir iš tiesų tai yra šio tyrimo stiprybė ir daugiausia prisideda prie diskusijos. Mes atlikome daugiau negu 40 interviu ir panaudojame juos interviu įvertinti 10 rodiklių. Mes vertinome įvairius rodiklius skirtingose srityse. Iš vienos pusės kalbėjome apie tai, kaip
yra įgyvendinama prieiga prie informacijos, kokie tie mechanizmai yra, ir iš kitos pusės kalbėjome apie tai, kiek jie yra efektyvūs. Na, galbūt mūsų pateikiamos rekomendacijos gali pasirodyti šiek tiek iš fantastiškos šeities kol kas, bet tai yra geras pagrindas iš tiesų diskusijai. Labai trumpai. Tai yra 15 ginčių tarp žurnalistų ir įvairių organizacijų arba viešųjų asmenų. Ir mes žiūrėjome į tuos atvejus, kurie buvo nuo 2017 iki 2022 metų. Kaip matote, iš šios lentelės 8 iš 15 ginčių truko ilgiau negu 6 mėnesius. Ar jums atrodo, kad tai yra ilgas laikas? Aš sakyčiau, kad taip, tai tikrai yra ilgas laikas. Na, jūs tikriausiai norėtumėte žinoti, kad 4 iš šių ginčių truko daugiau negu 2 metus. Galų gale informacija buvo pateikta arba iš dalies gauta 6 iš 15 bylų. Ir čia jūs matote jas pabrauktas. Na, kas atsitiko su informacija kitais 9 atvejais? Nieko. Tai vis dar yra paslaptis. Yes, and 5 cases of a 15 in one way or another related to geopolitical security. Buvo susiję su saugumu, su nacionaliniu saugumu. Ir kai kalbam apie nacionalinį saugumą, 100% žurnalistams yra pastatoma siena. Apie šias konkrečias bylas aš nekalbėsiu, kadangi laiko trūksta. Tačiau jūs galite pasiskaityti apie visą tai internete. Tačiau norėčiau pabrėžti, kad tyrime yra nagrinėjami tik tai tie atvejai, kai žurnalistai stengiasi gauti informacijos. Nenagrinėjami atvejai, kai kažkas iš visuomenės bando gauti informaciją. Taip pat, jeigu žurnalistai kažką tai paskelbė, bet ir todėl dabar jie yra paduoti į teismą dėl to, kad jie kažką tai paskelbė kitų nuomonę neturėdami tam įgaliojimų. Tai apie tai irgi mes nekalbame šiame tyrime. Jeigu turite klausimų, mielai pasidalinsiu apie tai, kokios konkrečios čia bylos yra. Na, šioje skaidrėje aš norėjau parodyti, kas yra svarbu šiam forumui. Ir galbūt galėtų padėti pasižiūrėti tai, kas vyksta visame Baltijos jūros regione. Ir jūs matote, kas yra nutikę per pastaruosius 10 metų, koks yra pasaulio spaudos laisvės indeksas. Kaip matote, 2 Baltijos šalys pateko į 10-tuką. Ir nors indeksai artėja vienas prie kito, aš kaip suprantu, skirtumas tarp šiaurės šalių ir Baltijos šalių vis dar išlieka. Ir klausimas, kodėl? Mano atsakymas yra tas, kad pasaulio spaudos indeksai yra daromi tik tai tam, kad jie parodytų tam tikras tendencijas. Kadangi aš esu dirbęs tiek šiaurės šalių, tiek Baltijos šalių kontekste, galiu pasakyti, kad šiaurės šalis yra taip vertinamos dažnai dėl jų praktikos. Ir iš tiesų nelabai galime lyginti šių dalykų, kadangi Baltijos šalis yra aukštai vertinamos daugiau iš tos teorinės pusės. Mes dar nepasiekėme praktiškai gerų rodiklių. Taigi skirtumas dėl to čia vis dar yra.
Supaprastintai galėčiau pasakyti, prieiga prie informacijos teorinėme lygmenyje atrodo, kad ji yra, tačiau praktinėme lygmenyje gali būti sudėtinga gauti informacijos kai kuriems žurnalistams, jeigu jūs nesate labai patyręs, pavyzdžiui, žurnalistas. Ir aš sakyčiau, kad Havelo knygoje labai panašiai yra pasakyta ši situacija. Aišku, situacija nėra tokia bloga, kokia buvo 90-ame dešimtmetyje, tačiau hipokritiškumo čia yra tikrai labai daug. Valstybinės organizacijos gali puikiai pasinaudoti situaciją ir skelbti, kokia yra situacija, puikiai situacija pasaulinėse reitinguose, tačiau kita vertus neduoti prieigos prie informacijos. Taigi gali daryti ir tą, ir tą. Taigi iš tiesų reikėtų nekreipti tiek dėmesio būtent į šiuos indeksus, o kalbėti apie praktiką. Kokia yra reali situacija, kiek žurnalistai turi tos prieigos prie informacijos, ką daro viešojo sektoriaus įvairūs atstovai ir panašiai. Ir ši diskusija apie prieigą yra labai svarbi žurnalistams Baltijos šalyse ir visame pasaulyje. Pirmiausia, jeigu pakeistume tuos saugumo nustatymus, galėtume kalbėti apie prieigą iš praktinės pusės. Kai kalbame apie teisę į informacijos laisvę, kai kalbame apie įvairius indeksus, gali valdžios tuo labai girtis. Tačiau mes turime žiūrėti, kokia yra reali situacija. Antras dalykas, kuris yra svarbus, prieiga prie viešosios informacijos tampa vis svarbesnė, vis dėl to, kad turime vis daugiau duomenų. Ir labai daug duomenų pastaruoju metu atsiranda privačiose rankose. Na, o trečias aspektas, kuris yra svarbus, kad yra nubrėžiama aiški linija tarp informacijos turėtojų ir jų savininkų. Ir iš tiesų tai yra du skirtingi dalykai, kuriuos, taip paaiškinti, koks yra skirtumas, galėtume labai užtrukti. Tačiau galėtume sakyti, kad istoriškai įvairių valstybės organizacijų duomenys laiko juos slaptais dėl įvairių korupcinių sumetimų. Na, čia vizualiai norėjau parodyti rezultatus. Atsiprašau, kad nepaklausiau iš anksto, kokio dydžio bus ekranas. Galbūt nelabai gerai matote mano lentelę, tačiau ją galėsite matyti, žinoma, internete. Taigi mes savo tyrimo rezultatus pateikėme tokiais 3 sluoksniais. Pirmasis sluoksnis yra reguliavimo sistema, tada yra įgyvendinimo lygis ir taip pat pasiremtami šiais 2 lygmenimis mes galime pereiti prie trečiojo lygmens, kas yra trukdžiai. Ir mes čia kalbame apie tai, kad apatinis lygmuo yra viršutinių 2 rezultatas. Ir čia yra situacija, kaip žurnalistai tai mato. Ir norėčiau Jums pateikti keletą citatų apie tai, ką mums žmonės yra pasakę.
Kalbant apie valstybės tarnautojus, yra sakoma, kad valstybės tarnautojai iš tiesų nesivadovauja įstatymais ir jie sukuria savo kažkokias tai taisyklės. Ir jeigu jūs esate kokia mažesnioji žiniasklaidos priemonė, tai tikrai jums bus labai sudėtinga. Pavyzdžiui, jie sako, kad iš pirmo karto jie retai gauna informaciją. Ir jeigu jie jos negauna, tai tiesiog ir nustoja dėl jos kovoti. Na, o kokios galėtų būti rekomendacijos? Mes turime daug daugiau rekomendacijų, tačiau čia norėčiau pristatyti svarbiausias iš jų. Kind of a highlight for me is the appeal procedures. Manau, kad svarbiausias dalykas yra apeliacinė sistema. Mes nustatėme, kad yra tam tikros problemos konkrečioje procedūroje, kaip jūs galite pateikti apeliaciją dėl to, kad negavote prieigos prie duomenų. That they could access information quicker. Taip pat žurnalistai turi turėti galimybę greičiau gauti informaciją. Dėl to skatiname politikos formuotojus peržiūrėti dabartinę procedūrą. Kitas dalykas tai yra greitai pasirinkti reikalingą kelią. Iš vienos pusės, kokias teisės žurnalistai turi, ar žurnalistai turi tam tikrą privilegiją. Dabar tik tai Estijoje yra pasirinktas teisingo paskirstymo lygybės principas. Kitur reikėtų aiškiau apibriežti, kokias privilegijas turi žurnalistai gauti prieigą prie informacijos. Na, o trečiasis punktas čia, manau, kad jis yra praktiškiausias ir paskutinis, ką aš norėčiau paminėti, yra tai, kad viena iš akivaizdžiausių priežasčių, dėl ko kyla šie ginčai ir kodėl jie lieka neišspręsti, yra tie, kad sankcijos nėra subalansuotos. Yra tam tikras reguliavimas, tačiau jis yra neįgyvendinamas. Iš vienos pusės duomenų žurnalistai gali ir negauti, o iš kitos pusės, jeigu žurnalistai atskleidžia kažką, tai kas galėtų būti susijęs su asmens duomenimis, tai jie tada gali sulaukti labai rimtų sankcijų. Ir jeigu valstybės tarnautojai nusprendžia nepateikti kažkokios informacijos, jie tą gali padaryti ir jaustis saugesniais. Taigi iš tiesų reikia aiškesnio reguliavimo, reikia aiškesnių taisyklių, kad žurnalistai galėtų tinkamai atlikti savo darbą. Dėkoju už jūsų dėmesį, jeigu turite klausimų, mielai juos atsakysiu. Right. Do we have any quick questions? Taigi, ar turime kokį greitą klausimą? Jeigu ne, tai manau, kad dabar persime prie pietų pertraukos. Pietus galėsite rasti tik tai išėję dešinėje pusėje, kavinėje, ir susitikime 1:30 po pietų pertraukos.
seremos vistos como a geração que teve o privilégio de conviver com tão jovens no Brasil e no mundo.
I think we can start. I hope everyone has enjoyed their lunch. And let us start with a topic that is extremely relevant. Hopefully, fingers crossed, not for us, but for the region in general, for the European Union in general. And the topic is about the political interference in the public service media. And, unfortunately, well, living the comfortable life that we do, gyvendami patogų gyvenimą, mes pastebime, kad ne viskas aplink mus yra taip rožėmis klota. Every time we watch Polish television, we are Kaskart reminded žiūrėdami Lenkijos televiziją prisimename, kaip gerai mums yra čia. Ir Lenkija yra ne viena tokia šalis regione ir manau daug galime pakalbėti apie politinį kišimąsi į visuomeninę žiniasklaidą. Taigi, jau buvo apie tai užsiminta ir anksčiau, bet dabar laikas išsamiau apie tai pakalbėti. Noriu pristatyti Džiną Donauskaitę, kuri yra Lietuvos žurnalistikos centro direktorė. Ir iš tiesų, jie turi labai daug žinių, kad moderuotų šią diskusiją. Ačiū, Vykintai. Sveiki visi, malonu matyti tiek jūsų čia susirinkusių gyvai. Public service media dalyvausite mūsų diskusijoje. Visuomeninė žiniasklaida finansuoja visuomenę tam, kad būtų pateikta kokybinė informacija. Žinoma, kiekvienas gali apie tai spręsti pats, tačiau nauja politinė realija Europoje, demokratinėme pasaulyje situacija parodo, kad šiuo metu gali žurnalistai patirti tam tikrą spaudimą ir tam tikrą politinį kišimąsi savo darbe. Taigi man malonu pristatyti diskusijos dalyvius, su kuriais aptarsime, kokia yra situacija įvairiose Europos šalyse. Ir mums yra garbė sveikinti su ponu Tadeusz Kowalski, Lenkijos nacionalinės visuomenių transliuotojų tarybų narys. Ir ši taryba reguliuoja televizijos sektorių ir žiniasklaidą kontroliuoja, kaip žiniasklaida įgyvendina įstatymus. Ir dažnai jis about the regulation. Diskutuoja su kitais nariais, gal kartais ir nesutarė dėl to, ką jie galvoja apie reguliavimą. Ir dar kiti trys nariai dalyvaus. Pristatysiu Monika Garbačiauskaitė Budrienė, kuri yra LRT generalinė direktorė. Antrai kadencijai buvo paskirta visai neseniai, dar 5 metus vadovaus. Taip pat pristatau Lutz Kinkel, kuris yra Europos spaudos ir žiniasklaidos laisvės centro vykdomasis direktorius, kuris dirba su žiniasklaidos taisyklių pažeidimais. Reaguoja į tuos pažeidimus ir tyria juos ir platesnį kontekstą. Mes apie tą kontekstą taip pat plačiau pašnekėsim, kaip yra situacija Europos ir ne tik Europos šalyse. Taip pat pristatau Peter Bajomi Lazar, kuris yra masinių medijų tyrėjas, Budapešto verslo mokyklos profesorius. Taigi, perėsiu prie pirmo klausimo. Visų dalyvių norėčiau paklausti.
from 1 to 10, labai subjektyviai įvertinkite nuo 1 iki 10 balų. Freedom of expression in public service media vertintumėt žodžio laisvę visuomeninėje ir komercinėje žiniasklaidoje, tojose šalise, iš kur jūs esate kilę arba kuriuose dirbate, taigi lyginant visuomeninę ir komercinę žiniasklaidą. Galbūt pradėkime nuo jūsų, Peter, iš Vengrijos. Ačiū. Man šis klausimas reiškia, kad visuomeninė žiniasklaida patiria daugiau spaudimo negu privati ir komercinė žiniasklaida. Galbūt taip yra dėl to, kad kai kuriuose šalyse, įskaitant mano šalyse, privati žiniasklaida, nes priklausoma žiniasklaida patiria vis daugiau politinio spaudimo. Ir tai vyksta dėl to, kad Vengrijoje vyksta tokios politinės transformacijos ir Vengrija patyrė tą komunistinį režimą, todėl galbūt tas kišimasis yra tokio pobūdžio. Aš nesakau, kad tas spaudimas didėja, bet jis yra. Ir žinoma, tai susiję ir su visuomeninė ir privačia žiniasklaida daugelėje šalyse, bet reikia kalbėti ir apie neformalų ir formalų kišimąsi įstatymai, kaip veikia žiniasklaidos įstatymai ir kaip įstatymas įpareigoja išlaikyti balansą rengiant reportažus. Bet jeigu jūsų paprašytumėm įvertinti žodžio laisvę balais nuo 1 iki 10, kaip jūs įvertintumėt? Sakyčiau, kad Vengrijoje 50% visų įmonių platformų patiria politinį spaudimą. Aš nežinau, ką mes konkrečiai turime omeny, kalbėdami politinį spaudimą, bet daug įmonių, daug žiniasklaidos skyrių bendradarbiauja su vyriausybė dėl to, kad jie turi tam tikrų tikslų. Jie seka vyriausybės darbotvarkę ir galbūt tai nebūtinai reiškia spaudimą, kuris kyla iš išorės arba kuris vyksta iš viršaus į apačią. Bet tai galime pavadinti savanoriškų bendradarbiavimų iš žurnalistų pusėje, bent jau mano šalyje. Žinoma, kai kur centrinėje Europoje vaizdas būtų kitoks, kur visuomenė žiniasklaida nepatiria tokio žymaus politinio spaudimo, bet jeigu kalbėsime apie tokias šalis kaip Lenkija, ten gal situacija kitokia, gal kolega apie tai daugiau pasisakys. Bet manau, kad daug šalių jau išsilaisvino iš to politinio tokio spaudimo. Sunku įsivaizduoti bendrą paveikslą. Tiesiog kai kurios žiniasklaidos įmonės patiria daugiau spaudimo, bet negaliu konkrečių skaičių pateikti. Paminėjome Lenkiją. Galbūt pradėsiu nuo to, kad 2015 metais pasaulio žodžio laisvių indekso skalėje Lenkija užėmė 18 vietą, aukščiausią vietą, o 2022 metais buvome žemiausiai pozicijoje 66. Taigi per 7 metus mes praradome kelias pozicijas
šiame indekse. After taking power over the public media, the government tried to push žiniasklaida pradėjo kontroliuoti visuomenės žiniasklaidą, jie pradėjo daryti įtaką ir privačiai žiniasklaidai. Kitaip sakant, pradėjo įsigalioti cenzūra nuo 2016 metų, nuo tada, kai Teisingumo partija perėmė valdžią, daug kas pasikeitė. Jie išleido įstatymą, kuris buvo labai greitai patvirtintas per 36 valandas. Buvo pakeisti vadovai, daugelio 90 vadovų. Jie neteko savo įgaliojimų. O 2017 metais Konstitucinis teismas pareiškė, kad toks reguliavimas yra nekonstitucinis, bet per 8 metus niekas nepasikeitė. Licencijų pažeidimai ir atitinkamos baudos buvo kompensuotos valstybės. Tai buvo didelės sumos, apie 750 milijonų eurų. Be to, the public media were fed from advertising of the state-owned companies. Be to, visuomeninė žiniasklaida maitino reklama. Legal system and the financing system were Taigi teisinė sistema ir finansinė sistema buvo pakeistos tam, kad būtų efektyviai pasiekta politinių tikslų žiniasklaidoje. Visa tai kelia klausimą apie žodžio laisvę, žiniasklaidos žodžio laisvę ir tai yra labai svarbus klausimas. Jeigu kalbėsime apie privačią žiniasklaidą, tai kitokia yra šiek tiek situacija. And those media which are critical to government actions and state policies, labai svarbus, kaip svarbus vyriausybės veiksmai tokiom įmonėm kaip TVN. They wait almost 18 months for the reconcession of TVN24. Advertising by state-owned companies was also minimized, while some broadcaster press publishers were sent countless lawsuits. Be to, reikėtų paminėti ir daugybę ieškinių, apie 200 to stop unfavorable publications. Slaptų ieškinių konkrečiai, ir tai privati žiniasklaida yra netokia kritiška politinių jėgų atžvilgių. Pavyzdžiui, toks žiniasklaidos kanalas kaip Polsat. Jie gauna reklamos. Ir nuo 2016 metų analizuojamos ataskaitos, kaip yra paskirstomos reklamos išlaidos. Ir tos ataskaitos yra paviešintos tinklapiuose ir matome, kad didžiąją dalį reklamos išlaidų buvo gauta iš politikos partijų. O jeigu kalbėsime apie visuomeninę reklamą, ji sudaro nuo 4 iki 6% reklamos rinkos. Taigi negalime sakyti, kad dominuoja. Tačiau kai kurie žiniasklaidos kanalai gali visai neblogai pasipelnyti gaudami tokius pinigus. Taigi privačią žiniasklaidą įvertinčiau 6 balais.
difference quite a bit. O visuomeninė vienu balu. Tai iš tiesų labai didelis skirtumas. O kaip Jūs manote, ar tokia situacija visuomeninėje žiniasklaidoje kažkaip veikia situacija privačioje žiniasklaidoje? Taip, nes visuomeninė žiniasklaida yra nemažu mastu atsakinga už visuomenės polarizavimą. Jie perteikia vyriausybės politinę valią ir dėl to atsiranda galimybė opozicinė pažiūroms pasireikšti. Kai aš žvelgiu į praėjusių rinkimų rezultatus, aš matau, kad didelė visuomenės dalis buvo nepatenkinta tuo, kokia yra situacija dabar. Ir tai reiškia, kad jeigu visuomeninė žiniasklaida neveikia tinkamai, tai taip pat paveikia ir privačią žiniasklaidą. Nes visuomeninė žiniasklaida gali būti tarsi rodiklis kitiems darant vertinimus ir dėl to ji gali paskatinti pasitempti ir privačią žiniasklaidą. Monika, kartą jūs sakėte, kad žiniasklaida turi nuolat kovoti už kiekvieną jų nepriklausomybės kvadratinį centimetrą. Ir kokia yra Lietuvoje situacija, kuri taip paskatino jūs pasakyti? Sveiki visi, labai apgailestauju, kad negaliu tiesiogiai dalyvauti, kadangi pasigavau virusą ir nenoriu jūsų užkrėsti. Bet tai tenka prisijungti nuotoliniu būdu. O jeigu bandyčiau atsakyti jūsų klausimą, tai taip, tą aš sužinojau per visą savo karjerą kaip žurnalistė. Ir kai buvau LRT generalinė direktorė per praėjusią kadenciją, tą taip pat pastebėdavau, nes iš tiesų tekdavo susidurti su politiniu spaudimu per savo ankstesnę kadenciją, kai pradėjau eiti šias pareigas nuo 2018 metų ir mačiau, kaip parlamentas norėjo kabutėse tirti LRT finansinės operacijas, finansinės ataskaitas. Ir žinant, kaip klostosi reikalai Vengrijoje ir Lenkijoje, mes matome, nuo ko viskas gali prasidėti, nes pavyzdžiui, Vengrijoje ir taip pat jums gali sakyti, mes jūsų politiką nesistengsime paveikti, bet tikrinsime, kaip veikia jūsų valdymas, reguliavimas. Nes žinome, kad LRT veikia sėkmingai ir tas tyrimas, kurį atliko vyriausybė, Konstitucinis teismas nustatė, kad jis buvo antikonstitucinis ir reikia dėl to stiprių žiniasklaidos atstovų, kurie atsiskirtų tokiam poveikiui. Na, žinoma, jeigu kalbėsime apie įtaką, reikia atsižvelgti ir į biudžetus, iš ko yra finansuojama veikla. Ir jeigu biudžetas yra finansuojamas iš vyriausybės, galbūt ir ta įtaka gali būti stipresnė. Bet taip pat reikia galvoti ir apie suinteresuotusius subjektus, kurie yra susiję. Na, jeigu kalbėsime apie privačią žiniasklaidą, tai iš tiesų yra pelninga veikla. Aš kuo daugiau stebiu, tuo labiau tą pastebiu. Na, Lietuvoje galbūt nėra tokio didelio spaudimo iš politikų
privačiai žiniasklaidai, bet privati žiniasklaida kartais atsisako savo kai kurių laisvių dėl ekonominių priežasčių. Nors Lietuva pagal žiniasklaidos laisvės indeksą užima pakankamai aukštą poziciją. Na, bet jeigu manęs klausite, kaip aš vertinčiau privačios žiniasklaidos žodžio laisvę, galbūt 7-8 balais, o visuomeninės žiniasklaidos žodžio laisvę įvertinčiau 8-9 balais. Aš norėjau pasakyti, kad tai yra tiesiog verslas. Privati žiniasklaida tiesiog stengiasi užsidirbti. Ir žinoma, situacija visose šalise sudėtinga šią prasme. Ir pastaruoju dešimtmečiu įvyko daug pokyčių. Ir jiems reikia konkuruoti ne tik tarpusavėje, bet su tokiais konglomeratais kaip Meta. Ir jiems, žinoma, reikia atsižvelgti į tai, ko nori jų akcininkai. Ir dėl to jie yra priversti paaukoti kažkiek tai savo laisvių dėl šių tikslų. Na, jeigu kalbėsime apie nacionalinę žiniasklaidą, tinklapį, žiniasklaidos grupės ir jeigu kalbėsime apie regioninės žiniasklaidos įmonės, tai situacija pakankamai sudėtinga Lietuvoje, nes jie pakankamai nemažai yra priklausomi nuo vietos politikų, o ypač jeigu prisiminsime 2008 metų krizę, tai taip pat turėjo labai daug įtakos. O kaip manote, kokie yra skirtumai regionuose, kalbant apie privačią žiniasklaidą ir visuomeninę žiniasklaidą? Kur matote daugiau problemų ir daugiau iššūkių? Manau, kad visoje Europoje, priklausomai nuo regiono, situacija gali labai skirtis. Jeigu kalbėsime apie visuomeninę žiniasklaidą, nes jeigu kalbėsime, kiek politika gali kištis į visuomeninę žiniasklaidą. Žinoma, vyriausybė norėtų kontroliuoti, bet privatų sektorių kontroliuoti yra lengviau. Mes girdėjome pristatymą tyrimo ir buvo paminėta ta transformacija, kuri vyksta. Ir reikėtų paminėti Bulgariją, Kroatiją, Rumuniją, Slovakiją, Sloveniją. Ir šiose valstybėse yra didelė rizika, kad žiniasklaida gali prarasti žodžio laisvę. Ir ypač reikėtų paminėti Bulgariją, Kiprą, Italiją, Slovakiją, Sloveniją, Čekiją. Ir čia jau galima sakyti, kad net jos žiniasklaida yra praradusi laisvę. Dažnai kalbame apie politinį kišimąsi po fakto. Pavyzdžiui, Vengrijoje žurnalistai buvo masiškai atleidžiami, bet tai jau yra rezultatas. O kaip atpažinti tą įtaką? Kokie yra įspėjamieji ženklai, kurie mums rodytų tam tikras pavojaus signalus? Pavyzdžiui, o kaip viskas atsitiko Vengrijoje? Mano
susidaro įspūdis, kad panaši situacija klostosi rytų Europos šalyse. Laimėję rinkimus, politikai stengiasi daryti įtaką žiniasklaidai ir netgi išleidžia atitinkamus įstatymus. Bet daug kas priklauso ir nuo to, kas yra parlamento daugumoje. Galbūt yra šalių, kur valdo viena partija, kur yra griežtesnis požiūris ir griežtesnė darbotvarkė, ten yra kitaip. Bet mes turime labai ribojantį žiniasklaidos įstatymą. Ir tokiose šalise, kur tokie įstatymai veikia, jos yra mažiau atsparios ir mažiau užtikrina mažesnį politikos kišimąsi į žiniasklaidą. Bet galime pasakyti, kad kuo stipresnė vyriausybė, tuo silpnesnė žiniasklaida ir atvirkščiai, kuo silpnesnė vyriausybė, tuo stipresnė žiniasklaida. Tai mes galime tokias išvadas padaryti, išstudijavę 5 skirtingas valstybės ir ypač jų vyriausybės. Žiniasklaidos reguliavimą nustato politinės partijos, bet kišimasis tai nebūtinai apie reguliavimą. Tai yra tai, kaip nustatomas konstitucijos veikimas. Ir mes taip pat turime kalbėti apie rinkimų sistemą, kur yra koalicijos, ten nepriklausomumas yra aukštesnis negu tose šalise, kur yra labai sukoncentruota valdžia. Na, jeigu kalbėsime apie Vengriją, matome, kokia yra vyriausybė, kiek jai suteikta galių ir kaip jinai gali kontroliuoti žiniasklaidą. Ir aš taip pat sutinku su kolega, kad visuomeninė žiniasklaida visa tampa pirma auka, kalbant apie politinį kišimąsi. Galbūt situacija šiek tiek keičiasi pastaraisiais metais, dėl to, kad atsirado socialinės žiniasklaidos platformos. Ir tai yra naujas įrankis daryti įtaką visuomeniniai nuomoniai šalia oficialiosios žiniasklaidos, kadangi jie gali pasiekti kitus klausytojus ir jie gali paprasčiau skleisti informaciją. Ir iš tiesų tos naujos komunikacijos technologijos sudaro galimybę labiau daryti didesnę įtaką visuomeniai nuomoniai. Ir tai gali kažkiek tai apriboti politinį kišimąsi į žiniasklaidą. Taip, bet Lenkijoje tai buvo ir matote, kad buvo visuomeninė žiniasklaida įvertinta vienetų, bet jeigu sugrįšime į nesenus laikus, kai vyko rinkimai, ar tikėjotės, kad taip atsitiks su visuomeninė žiniasklaida ir kaip jūs pastebėjote, kad įtaka didėja ir kišimasis didėja? Taip, galbūt yra įmanomi įvairūs scenarijai. Aš galiu kalbėti apie patirtį, kurią mes turėjome Lenkijoje. Pasikeitus valdžiai pirmas požymis
Arba pirmas dalykas, ką galima padaryti, tai apkaltinti tuos, kurie šiuo metu dirbo žiniasklaidoje, apkaltinti juos manipuliavimu ir kitais dalykais. Tai, žinoma, yra propaganda, bet galima imtis tokių veiksmų. Kartais tokios demonstratyvinės propagandos atakos, pavyzdžiui, nutraukti interviu ir išeiti iš studijos. Kartais tokių priemonių buvo įmamasi ir po to buvo tam tikri pokyčiai. Kaip aš minėjau, mūsų šalyje parlamentas per 36 valandas įgyvendino pokyčius, kurie įgalino kištis į visuomeninę žiniasklaidą ir ją kontroliuoti. Ir ta kontrolė buvo perkelta vyriausybei iždo ministrui per labai trumpą laiką. Ir per labai trumpą laiką buvo įsteigta taryba ir ją sudarė išimtinai tik tai veikiantis politikai, kurie buvo tuo metu pozicijoje. Ir jie galėjo priimti asmeniškai sprendimus. Ta taryba galėjo nustatyti procedūras ir atleisti direktorių, paskirti naują, taip pat ir stebėtojų tarybą. Ir kartais įvykdavo keisti atvejai, kai pavyzdžiui TVP kanalo buvęs direktorius buvo atleistas ir po kelių valandų dėl partijos įsikišimo buvo paskirtas iš naujo. Ir mes taip pat stebėjomės, kad keletas šimtų žurnalistų dirbančių televizijoje ir radijoje buvo atleisti ir tai buvo teigiama, kad jiems trūko patirties arba dėl kažkokių kitų dalykų. Ir tuomet visuomeninė žiniasklaida gavo įgaliojimus finansuoti savo veiklą ir nuo 2016 metų šis mechanizmas finansuojamas iš iždo ministerijos, nustatant tam tikrus reguliavimus. Ir nustatyta kompensacija žmonėms, kurie nemoka licencijos mokesčio, nes jie yra pašalinti pagal įstatymą. Ir toks finansavimas leido ženkliai padidinti atlyginimus tiems darbuotojams, kurie yra lojalūs vyriausybei. Ir tokių žiniasklaidos atstovų atlyginimai ženkliai viršijo rinkos vidurkį, netgi maždaug 3 kartus. Ir mes netgi turime specialų pavadinimą tokiam procesui. Ką tai reiškia? Tai reiškia nuosekli žinutė, kuri parodo, kad yra apsimoka palaikyti vyriausybę ir kritikuoti opoziciją ir kad tai yra efektyvu. Tai reiškia, kad propaganda vienas iš veikimo būdų, kitas įstatymų pakeitimas, toliau asmeninis aspektas ir finansavimas. Taigi atleidžiame vienus darbuotojus, įdarbiname kitus ir pasiekėme savo tikslo.
Šie ženklai rodo, kad visuomeninė žiniasklaida bus perimta. Ar paprasta atpažinti tokius ženklus? Pavyzdžiui, Monika minėjo, kad buvo inicijuoti auditai tuomet, kai jinai pradėjo dirbti kaip LRT vadovė. Kadangi tam naudojami valstybiniai biudžetai, tai galbūt reiktų kalbėti apie skaidrumą. Ar visada yra akivaizdu, kad tai vyksta šiuo metu, kad štai bandoma kištis į žiniasklaidą? Nes jūs apie tai kalbėjote ir mes apžvelgiame tai, kas įvyko, bet kodėl taip įvyko, kaip tai atrodo, kaip tai vyksta. Ar mes visi sutarėme, kad tai vyksta ir visi taip pat matome situaciją? Galbūt, Monika, jūs galėtumėt pakomentuoti. Žinoma, kai valdančioji partija ketina perimti žiniasklaidos kontrolę, jie to nedeklaruoja, viešai to nepasako jums, kad štai dabar mes persime jūsų kontrolę. Kartais tai yra gana neaišku. Na, žinoma, galbūt galite iš tam tikro politiko elgesio suprasti, arba iš tam tikrų jų pareiškimų galite suprasti, kad jie nori šios įtakos. Kai valstiečiai ir žalieji laimėjo rinkimus, jie pasakė, mes norime turėti atstovą taryboje dabar, o ne vėliau, kas yra numatyta pagal įstatymą. Kodėl jie iš karto pareiškia, kad mes norime dabar kontrolės. O kartais politikai tiesiogiai pasako. Galėčiau paminėti pastarai pavyzdį LRT direktoriaus rinkimai. Aš nežinau, ar tai yra žinoma tarptautinių lygmenių. Tiesiog galiu priminti, kad turėjome skandalingą situaciją šiais metais, kadangi stebėtojų taryba nesugebėjo išrinkti generalinio direktoriaus maždaug pusę metų ir balsai pasiskirstydavo po lygiai. Ir manau, kad po antro raundo buvo žaliųjų partijos atstovas, ponas Karbauskis, kuris viešai pareiškė, kad aš dėsiu visas pastangas, kad Garbačiaus neužimtų šių pareigų. Na ir kartais tai būna taip tiesmukai pasakoma, bet kitais atvejais būna viskas labai rafinuotai ir subtilu. Taigi, kai kurie politikai pasisako labai atvirai, kai kurie tai kažkaip slepia. Manau, kad tokiais atvejais labai svarbu, kalbant apie visuomeninės žiniasklaidos valdymo, labai svarbu yra viešumas ir skaidrumas. Svarbu, kad šie procesai būtų vykdomi kokybiškai ir skaidriai. Ir vykstant tretiems rinkimams į generalinio direktoriaus poziciją buvo nuspręsta apie tai kalbėti viešiau, labiau nušviesti tą procesą, apie tai, ką siūlo kandidatai, koks jų požiūris, kas yra žurnalizmas, kas yra tyriamoji žurnalistika, požiūris į valdymą ir taip toliau. Taigi buvo stengiamasi didinti žinomumą apie tai, kaip galėtų būti valdoma visuomeninė žiniasklaida, koks yra kiekvieno kandidato požiūris. Taigi tokiu atveju skaidrumas yra labai svarbu. O grįžtant prie jūsų klausimo, kartais užuominos būna labai atviros, kartais užliptos, bet svarbu, kad
pati visuomeninė žiniasklaida nepasiduotų tam spaudimui, kad kalbėtų apie tai garsiai, kreiptųsi pagalbos į tarptautinės organizacijas ir taip kaip ir mes padarėme prieš keletą metų ir ačiū tarptautinėms partijams, tarptautiniai žiniasklaidos institucijai, Baltijos šalių žurnalistinio metriškumo tyrimo centrui ir kitom organizacijom, kurios padėjo. Ir svarbu kalbėti, kad žurnalistikoje vyksta negeri dalykai, ypač rytų Europoje. Jūs minėjote taip pat apie pažeidimus. Manau, kad visi elementai jau buvo paminėti. Politinis kišimasis yra procesas, žmonės arba deklaruoja savo nuomonės arba ne, bet pirmas etapas yra visada diskriminavimas žurnalistų ir žurnalistikos kaip tokios. Ir tai jau yra parodoma kaip visuomenės priešai, kaip išdavikai, kurie praneša netinkamus dalykus ir panašiai. Taigi, pirmas dalykas tai yra stengiamasi sugriauti žurnalistikos patikimumą, stengiantis perimti žiniasklaidą. Taip pat stengiamasi keisti reguliavimo institucijas, bet tada kitas žingsnis būna dažniausiai toks. Tadeušas jau apie tai minėjo, tai yra pelninga reklama, kuria skatinama, kad žiniasklaidos priemonės paremtų tos reklamos davėjus ir panašiai. Ir kitas dalykas, kai kišamasi į privačią rinką, tai daro oligarchai ir jie perima žiniasklaidos įmonės. Tai gali būti oligarchai, bet tai gali būti ir valstybės valdomos įmonės. Todėl aš minėjau, Lenkijoje buvo energijos kompanija, kuri perėmė žiniasklaidos kanalą. Ir iš tiesų tai dažnai pasitaiko regionuose. Ir galbūt Lenkija nėra vienintelė tokia šalis. Mes turime atstovus iš Vengrijos, Lenkijos, tai yra šalis, kur jau matome, kad politinis kišimasis į visuomeninę žiniasklaidą vyksta. Bet ar yra koks nors būdas pagerinti situaciją, sugrįžti į visuomeninės žiniasklaidos nepriklausomumą? Ką Jūs manote, gal galime, Peter, nuo Jūsų vėl pradėti? Manau, kad problemos prasidėjo prieš 30 metų. Manau, literatūroje būtų paminėta, kad įvyko transformacija, nes tai buvo susijęs su BBC atėjimu į šias šalis, bet taip pat tai labai priklauso nuo to, kaip tą priėmė politikai ir visuomenė. Ir manau, kad tai gali vykti skirtingose šalise skirtingų mastų. Tai gali reikšti radikalėjimą. Ir galbūt naujo tipo visuomeninė žiniasklaida turėtų pradėti kažkokią iniciatyvą
like a non-commercial Facebook, nes jeigu mes kalbėsime apie nekomercinę žiniasklaidą, apie turinį, apie interesus ir kad ar gali žiniasklaida veikti be komercinės reklamos ir gali būti finansuojama iš nacionalinės vyriausybės, Europos, ar gali būti finansuojama europinių institucijų, galbūt tai galėtų pakeisti situaciją, kalbant apie įtaką turinių. Bet jeigu kalbėsime apie dabartinę situaciją, dabar dėl visuomenės senėjimo ir dėl to, kad jauni žmonės nežiūri televizoriaus, jie labiau naudojasi internetinėmis platformomis. Ir dėl to, manau, reikia kreiptis į jauną auditoriją, jaunus piliečius, kurie tiek nesinaudoja visuomeninė žiniasklaida ir televizija. Ir dėl to tai galėtų būti susijęs su turiniu, finansavimu ir skaidrumu, kas nebūtinai dabar yra, kalbant apie komercinę žiniasklaidą. Labai įdomu tai, kad vienas iš būdų keisti visuomeninę žiniasklaidą. Dabar norėčiau paklausti Tadeuš, ar galima kažkokį sprendimą rasti be tokio pokyčio, be visuomeninės žiniasklaidos uždarimo? Tai manau, kad ji gali būti vertinga, bet daug kas priklauso nuo visuomenės. Viskas taip pat susijęs su politinė kultūra. Klausimas yra, ar kažkas nori kištis į žiniasklaidą ir dėl ko. Nes tada primityvi propaganda neveikia. Freedom of speech was of a great importance. Iki 89 metų mūsų šalyje žodžio laisvė buvo labai svarbi ir nebuvo cenzūra. Po 2015 metų vyko demonstracija dėl žodžio laisvės, ypač dėl licencijos suteikimo vienam iš televizijos kanalų. Commercial television, internet, žiniasklaida, internetas, tinklapiai, radijas, jie priklauso, jos gali paveikti politiniai veiksmai ir kišimasis, bet vyksta daug iniciatyvų, kurios stengiasi pasipriešinti žiniasklaidos, visuomenės žiniasklaidos propagandoje. Bet jeigu kalbėsime apie veiksmus, kurių buvo imtasi po 2015 metų, kai naftos įmonė bandė perimti vietos žiniasklaidos kanalas. Ir dažniausiai kyla daug klausimų, bet dauguma politikų nenori atsakyti į tuos klausimus. Jie nenori atlikti analizės. Jie labai nustemba, kai jų kas nors paklausia kažko. Tai neįtikėtina. Ignoring the role the media have in democratic society. Daug slapjieškinių. Žinoma, tai nesuteikia pagrindo savaime optimizmui, bet manau, kad atgalinis procesas yra įmanomas. Bet galbūt reikėtų pakalbėti apie naują įstatymą arba naujai siūlomą įstatymą visuomeninės žiniasklaidos srityje. Tell about it
a lot because the assumptions are ready. Na, aš galėčiau labai daug apie tai kalbėti. Na, pabandysiu trumpai. Čia yra 50 puslapių, kuriuose pristatoma daug naujų priemonių. Na, gal keletą elementų paminėsiu. First of all, we think about the change in the organization of the system of public media. Norime pakeisti organizaciją, taip kaip yra organizuojama visuomeniniai transliuotojai. Sujungsime vietos TVP biurus skyrius su televizijos skyriais, kad galėtume sukurti regioninę žiniasklaidą. Tai būtų toks regioninis lygmuo, kuris galėtų atliepti vietos ir regiono poreikius. Antras žingsnis yra TVP ir Polish Radio sujungimas. Taip pat yra nacionalinio žiniasklaidos tarybos įkūrimas, kas yra savame suprantamas dalykas. Taip pat, kalbant apie stebėtojų tarybą, mes norime sukurti patikėtinių tarybą. Tai būtų atstovai tiek iš stebėtojų tarybos, tiek iš specialistų, kurie dirba žiniasklaidos priemose. Taigi mes turime dvi skirtingas tarybas. Viena atsakinga už finansus, kita atsakinga už programas. Tačiau tai yra tos tarybos, kurios neturi jokių priemonių, kaip įgyvendinti kažkokius tai pokyčius. Neturi jie tokių galių kaip vadovybė organizacijos. Taigi mes turėsime tokią naują tarybą, kur bus atstovai iš akademijos pasaulio, nevyriausybinio organizacijų, socialinių organizacijų, ir kažkiek bus atstovų iš politikos pasaulio, tačiau jie bus visą laiką mažumoje. Taigi tai yra įvairūs tokie asmenys, kurie dalyvaus ir tie piliečiai yra daug svarbesni už politikus. Taip pat, kas yra labai svarbu, kalbant ir apie tai, kokia diskusija vyko anksčiau, kad mes turėtume atsižvelgti į etikos kodeksą. Žinoma, kiekvienoje organizacijoje yra priimtas etikos kodeksas, tačiau niekam tai nerūpi. Niekam nerūpi, kad būtų šis kodeksas įgyvendintas. Na, o etikos kodekse, kur yra nustatyti įvairios nuostatos, kurios yra susijęs su tiek žodžio laisvė, tiek su informacijos atskirimu nuo komentaro, nuo turinio kokybės ir panašiai. Taigi mes manome, kad toks kodeksas, kuris galios visiems žurnalistams, bus pastovus dalykas ir turės visi, kurie dirba žiniasklaidos priemonėse, būti atsakingi ir tai bus jų prie darbo sutarties. Taigi, jūs manote, kad tai yra išeitis iš šios padėties. Jums taip pat reikės ir politinio pritarimo, nors tai yra labai sudėtingas kelias. Bet kadangi turime labai mažai laiko, norėčiau paklausti Monikos. Jūs girdėjote, ką sakė Tadeušas, kas galėtų padėti žiniasklaidai išvengti politinės įtakos. Ar to užtenka? Ar kažką tai daugiau reikėtų daryti, kad nepasitaikytų tokia situacija?
Taip, aš labai džiaugiuosi, kad ponas Tadeušas paminėjo etikos kodeksą, nes galite sujungti kiek norite bendrovių, kiek norite organizacijų, tačiau jeigu redakcijos neturės redakcinės nepriklausomybės, nieko nuo to nepasikeis. Dėl to ankstesniais metais LRT mes tai labai pabrėžėme. Ir dėl to prisijungėme prie iniciatyvos, kurioje dirbama būtent su standartu, kuris yra tarptautinis standartas. Ir aš tikiuosi, kad kolegos iš Lenkijos taip pat prie jo prisijungs. Ir tikiuosi, kad galės greitų metu grįžti į kelią. Ir aš nemanau, kad tikrai reikėtų atsisakyti visuomeninių transliuotojų. Aš manau, kad jaunose demokratijose visuomeninio transliuotojo vaidmuo yra labai svarbus. Ir tai matome ir indeksuose, kad ne tik jaunosiose demokratijose tai yra aktualu, bet visose demokratijose tai yra aktualus dalykas, kaip yra bendraujama su piliečiais. Ir tai yra aktualu ir privačiam sektoriui, privačiai žiniasklaidai. Kuo bus stipresnis visuomeninis transliuotojas, tuo didesnė koreliacija yra su bendra demokratijos padėtimi ir visuomenės geresnė padėtimi. Na, kalbant apie sąlygas, kuriomis veikia visuomeninis transliuotojas, bent jau Europos transliuotojų sąjunga teigia, kad tai yra labai svarbu laisviems rinkimams, pluralizmui, nepriklausomai, reikia turėti nepriklausomą nacionalinę organizaciją, kuri susijusi su žiniasklaida, kuriai galėtų būti atskaitingas visuomeninis transliuotojas. Taip pat reikia nepriklausomo vadovavimo, tai ką aš jau minėjau. Taip pat visuomeninis transliuotojas turėtų gebėti įgyvendinti savo mandatą ir kaip minėta, kad jaunoji karta nežiūri televizijos. Taip, galbūt nežiūri televizijos, žiūri jos mažiau, tačiau jie taip žiūri skaitmeninį turinį. Ir dėl to visuomeninis transliuotojas turėtų vystytis ir į tą pusę. Ir taip pat galiausiai labai aiškiai apibrėžtas finansavimas. Tai yra tie elementai, kurie ypatingai svarbi, kad užtikrintume nepriklausomą visuomeninį transliuotoją. Dėkoju, mūsų laikas baigėsi, bet galbūt galėtume atsakyti klausimą iš auditorijos. Turime štai čia. Sveiki, aš esu iš Danijos radijo. Ir kalbant apie indeksus, niekada nebuvo tokios situacijos, kai iš tiesų mums nebandė daryti poveikio politikai, bet visada buvome sėkmingai to atsilaikėme nuo to. Ar jūs manote, kad jeigu pasikeis valdžia, tai pasikeis ir situacija? Na, mes nežinome, kokia bus situacija ministrų kabinete, galbūt tai bus lapkritį ir gruodį, bet nauja valdžia bus. Reforma bus 2 žingsnių. Pirmasis žingsnis bus, toksai bandomasis ir tai bus galbūt 6 mėnesiai dėl teisinių priežasčių. Per tos 6 mėnesius bus sukurti nauji teisės aktai. Aš manau, kad galima pakeisti situaciją ir visuomenė to tikrai tikisi.
Na, galėčiau pasakyti, prieš porą savaičių žurnalistas man paskambino ir klausė, kas atsitiks, kai Teisės ir teisingumo partija praras televiziją. Aš jam sakiau, na, jie neturi jokios televizijos. Ir žurnalistas nieko negalėjo suprasti. Aš jo klausiu, kiek tau metų? Jis sako, man 23. Tai reiškia 8 metai. Kai prieš 8 metus jam buvo vos 15, jis nežino, kas iš tiesų yra visuotinis transliuotojas. Jis nežino, kad toks gyvūnas netgi egzistuoja. Taigi mes tą turime pakeisti. Na, neturiu laiko visko papasakoti, ko mes tikimės padaryti. Mes tikimės turėti naują tinklalapį, kuris bus prieinamas, kur galima bus peržiūrėti viską, kas buvo per televiziją parodyta. Aš negaliu sutikti, kad jaunimas nežiūri televizijos. Ne, jie žiūri, tačiau jie žiūri savaip, jie pasirenka informaciją, arba jie žiūri kažką tai atsisiuntę. Taigi jie nėra taip, kad jie nesidomi. Jie nesidomi tuo, kad sėdėti tiesiog prieš televiziją ir žiūrėti, ką televizija rodo. Ne, jie nori pasirinkti, ką žiūrėti ir kada. Thank you all panelists for this interesting and important discussion. Dėkoju visiems diskusijos dalyviams už šią įdomią diskusiją. Politinis kišimasis niekur nedings ir mes toliau turėsime apie tai diskutuoti. Ir tikiuosi, kad ir toliau tą darysime. Ir toliau taip pat bendradarbiausime ir ieškosime būdų, kaip politinį kišimąsi sumažinti, tiek kišimąsi į visuomeninę žiniasklaidą, tiek į žiniasklaidą apskritai. And we're now at a turning point. All the political topics have been discussed. We're now moving for the rest of the day to very practical, down to earth, professional issues. And literally, as we were speaking about 2 hours ago, one of the smaller Lithuanian news websites published an article about supposed phone conversation between the Palestinian Foreign Minister Riyad al-Maliki and Lithuanian Foreign Minister Gabrielius Landsbergis, where the Palestinian Foreign Minister offered the support of Hamas to the candidacy of Landsbergis in the next year's presidential elections. In exchange, Landsbergis offering support to the Palestinian cause. Obviously, this is a deep fake, and there's no question about that bendradarbiausiu su Hamas. Na taip, tai yra tikrai padirbta informacija, tačiau ji buvo paskleista. Ir tai yra tai, su kuo mums vis dažniau teks susidurti. Bet tai nereiškia, kad dirbtinis intelektas yra sukurtas tik tai tam, kad jisai mums kažką tai blogo padarytų. Jį galima panaudoti. Ir mes iš tiesų ir stengiamės tą padaryti. Aš tiesiog įvedžiau lipimas laiptais, pavyzdžiui, ieškant vaizdo. Ir man dirbtinis intelektas atsiuntė štai čia šituose video. Žmonės lipa laiptuose. Ir tokiu būdu dirbtinis intelektas atrinko tuos video. Taigi mes galime tikrai įvairiais būdais pasinaudoti dirbtiniu intelektu. Ir kitas mūsų kalbėtojas yra būtent tas, kuris puikiai gali apie visą tai mums papasakoti. Sil Hamilton šioje srityje jau seniai ir tuo domisi, tad prašau, žodis jums. Thank you very much. So
Yes, I'm going to be talking about Dėkoju. AI. Taip, aš kalbėsiu apie dirbtinį intelektą. Apie dirbtinį intelektą kalbėti mes galime labai įvairiai. Ir aš jau daug esu apie tai kalbėjęs, bet norėčiau padaryti savo pristatymą savaip. Kartais aš kalbu labai greitai, žinau, kad visa tai yra verčiama. Jeigu aš per greitai kalbėsiu, tai tiesiog pamojuokite ir aš pradėsiu kalbėti lėčiau. Kitas dalykas, aš esu ES pilietis, tačiau užaugo Kanadoje. Ir mano požiūris yra iš tiesų Šiaurės amerikiečio. Tad kai kas, ką aš kalbėsiu, galbūt nebūtinai gali būti pritaikyta jūsų situacijai Baltijos šalyse, kadangi aš tiek daug dirbau ir gyvenau Šiaurės Amerikoje. Taigi, aš esu Sil, esu iš Kanados Kvebeko universitete studijavau. Na, per pastaruosius 8 mėnesius vis daugiau įsitraukiau į dirbtinio intelekto srities ir žurnalistinius tyrimus. Aš dalyvavau kuriant dirbtinio intelekto politiką. Nuo tada pradėjau kalbėti daugiau Hackers žurnalistų tinklo vardu. Tai yra nedidelė organizacija, tačiau veikianti įvairiose šalyse ir Buenos Airėse, Argentinoje, Indijoje, Brazilijoje, JAV. Visoje JAV kalbu tiek Kolumbijos, tiek Harvardo universitete ir kitose universitetuose. Būtent apie šitą situaciją, kas vyksta su dirbtiniu intelektu, kalbant apie laikraščius ir kitokią žiniasklaidą. Ir Oslo universitete, kur 10 000 žurnalistų nuotoliu mokosi, aš tenai taip pat kalbėjau apie dirbtinį intelektą ir nors tai yra labai trumpas kursas, daugiausia klausimų susitinkame užduodami klausimų, kas yra dirbtinis intelektas. Na ir iš tiesų Amerikos žiniasklaida yra arba aukštumose, arba giliuose žemumose. Dabar mes esame žemumose. Visai neseniai didžiosios technologijos bendrovės vis mažiau duoda informacijos apie tai, kas vyksta vietos lygmenių. Pavyzdžiui, jeigu jūs Google norite paieškoti kažko, kas vyksta šalia jūsų, jūs gausite mažai informacijos iš regioninės žiniasklaidos. Kita vertus, turime dabar X, kas yra ankstesnis Twitteris, kur taip pat yra blokuojama tam tikra informacija. Taigi, panašu, kad tai, kas ateina iš tos, kabutėse, senovinės žiniasklaidos yra blokuojama internete, socialinėse medijose ir tos didžiosios technologijų bendrovės iš tiesų stato sieną tarp šių dviejų pasaulių ir tai iš tiesų kelia labai daug sunkumų. Ir dirbtinis intelektas vis plinta, bet klausimas yra, kas tas dirbtinis intelektas. Štai čia, ką jūs matote, yra tai, kas atsitinka, jeigu jūs parašote naujienų ateitis į Midjourney. Midjourney yra programinė įranga, kuri piešia piešinukus. Štai, ką jūs matote Amerikos kontekste, naujienų ateitis. Štai tokia. Na, jinai tikrai nėra šviesi. Galbūt dirbtinis intelektas pagelbės, kad ji būtų šviesesnė. Na, visi yra šališki tam tikrą prasme. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai mėgstu galvoti iš įvairių kampų. Kai kalbame apie naujienų ateitį, mes turime paklausti, ką naujosios technologijos gali padėti mums padėti daryti.
in technology. Technologijos vystosi labai greitai. Ir štai čia yra kitas pavyzdys. Kai mes kalbame apie dirbtinį intelektą, kasgi tai yra? Iš tiesų, apibrėžtys nuo 60-mečio keitėsi nuolat. JAV Dartmouth koledže susitiko keli matematikai ir jie nusprendė, kad reikėtų apibrėžti dirbtinį intelektą, o tai reiškia, kad kompiuteris yra protingas. Tačiau, kai mes kalbame apie dirbtinį intelektą, generuojantį dirbtinį intelektą, tai reiškia, kad mes turime skirtingus dirbtinius intelektus. Jūs turite dirbtinį intelektą, kuris naudoja neuroninius tinklus, dirbtinį intelektą, kuris to nenaudoja. Yra įvairūs modeliai ir įvairios technologijos, kurios siekia sukurti dirbtinį intelektą. Tačiau, kai aš kalbu apie dirbtinį intelektą arba naujienos, kuriantys kalba apie dirbtinį intelektą. Jie kalba apie kalbos modelius, kaip ChatGPT. Tai reiškia, kad tai yra tokie modeliai, kurie gali sukurti žodžius, sukurti sakinius, sukurti paragrafus. Jūs jam duodate žodžius, jis jums atgal duoda žodžius. Ir tai yra tas kalbos modelis. ChatGPT, kai jūs tik jį atidarote, arba bet kurį kitą kalbos modelį, visą tai, ką jūs darote, jūs jam duodate žodžius ir jis jums duoda žodžius atgal. Idėja yra labai paprasta, tačiau kaip veikia šios programos, niekas nežino. Tai yra juodoji dėžė. Jie patys apsimoko apie kalbą, apie matematiką, apie tai, kas yra pasaulyje. Mes net neįsivaizduojame, kaip veikia tie generuojantis dirbtinio intelekto programos. Ir mes net neįsivaizduojame, ką veikia jos ir kaip jos organizuojasi. Taigi kyla klausimas, kaip mes galime panaudoti. Tai yra kaip ir ta juodoji magija. ChatGPT veikia, jūs su juo kalbate ir atrodo, kad jis jūs supranta, gali jums atsakyti ir tai yra tokia juodoji magija, netgi stebuklas, kad veikia tokios programos. Dar prieš 5 metus niekas net nepasakytų, kad nebūtų pasakęs, kad dirbtinis intelektas taip puikiai veiks. Na, aš jums tikriausiai neturėčiau to pasakyti. Jūs gal girdėję apie Turingo testą. Turingo testas sako, kad jeigu jūs į pokalbių lanką įrašysite kažką ir jūs nesuprasite, ar jums atsako kompiuteris ar žmogus. Ir ilgus metus tai buvo dirbtinio intelekto standartas. Ir daug kas kalbėjo apie Turingo testą ir visi diskutavo. Jūs buvo sakyta, na, Skynetas bus geras dalykas, kai pereis Turingo testą. Dabar Turingo testą visi jau pamiršę, jau per pastaruosius 3 metus, kadangi jūs kalbate su ChatGPT ir atrodo, kad su jumis kalbasi žmogus. Tai yra iš tiesų puiku, nuostabu. Tai, ką sugeba šios programos. Tačiau jums vis dar neaišku, ką gali padaryti šios programos. Tad naujienų kūrėjai ir bando atsakyti klausimą, kaip galima panaudoti šios programas. Yra daug įvairių blogybių, kurios yra su to susiję. Yra kalbama apie tai, kad mažosios žiniasklaidos priemonės, vietos žiniasklaidos priemonės Amerikoje miršta. Yra arba nuperkamos, arba tiesiog net laiko konkurencijos. Tokios organizacijos kaip Murdoch organizacija superka vietos laikraščius ir jie jau neatliepia vietos bendruomenių poreikių, o tiesiog kalba apie tai, kas svarbu nacionaliniu lygmeniu. Kitas dalykas tai yra, kad tos didžiosios technologijų bendrovės atsisako naujienų dalies. Tai
Jie nebenori turėti nieko bendro su ta klasikinė žiniasklaida. Ir New York Times, Washington Post, tos didžiosios žiniasklaidos priemonės klausia, ar dirbtinis intelektas gali joms padėti ir gali jas išgelbėti. Ir tai yra labai svarbu, norint suprasti, kas yra dirbtinis intelektas. Ir aš užduodu šitą klausimą. Ką gali dirbtinis intelektas padėti žiniasklaidos priemonėms. Tai, kad tai yra juodoji dėžė, tai, kad jūs nesuprantate, kas tenai vyksta, jūs turite eksperimentuoti. Jūs negalite tyrėjo tiesiog paklausti, ką gali ChatGPT padaryti. Jie nežino, tai yra tiesiog nesibaigiantis sąrašas. Bet kas gali tai būti. Kadangi šie kalbos modeliai turi surinkę didžiulį kiekį informacijos, milijardus, trilijonus žodžių. Taigi tiek daug duomenų, kad netgi manoma, jog iki kitų metų vidurio mes nebeturėsim naujų duomenų, kuriais galėsime maitinti šias priemonės. Taigi mes turime galvoti apie tai, kokias duomenys mes turime, žiniasklaidos priemonės turi, o duomenų jie turi. Šio pristatymo tikslas yra būtent ir pakalbėti apie duomenys, kokius duomenys mes turime ir kaip mes galime panaudoti dirbtinį intelektą. Taigi pirmiausia, pradedame duomenys nuo to, kaip galime panaudoti dirbtinį intelektą. Tai pirmas atsakymas yra duomenys. Aš jums neturiu sakyti, kad žiniasklaidos priemonės turi duomenys. Jūs tą žinote. Tačiau, kas žino, kad jūs turite duomenys? ChatGPT, OpenAI organizacija, sukūrusi ChatGPT, kurie 2019 metais buvo sukurta. Jie taip pat žino, kad jūs turite visus tos duomenis. Iš pat pradžių niekam nebuvo įdomu ChatGPT. Aš studijavau senąją anglų kalbą ir aš pakalbėjau su juo ir jis pradėjo kalbėti su manim. Iki to laiko nei vienas pokalbių robotas nesugebėjo to padaryti, tad man tai buvo iš tiesų fantastika. Ir aš pradėjau galvoti, iš kur jisai gauna tuos duomenis, nes atrodė, kad jisai puikiai gali kalbėti apie tai, kas vyksta Kanadoje, apie Kanados naujienas. Ir man pasirodė, kad tai yra šiek tiek įtartina. Štai čia yra 100 svarbiausių duomenų, iš kur duomenys ima būtent ChatGPT 2 versiją. Dabar, aišku, situacija kiek pasikeitus. Bet štai čia pasižiūrėkite, iš 100 tų šaltinių pusė yra iš naujienų organizacijų. ChatGPT 2 sėkmė yra susijusi su tuo, kad informacija ateina iš žiniasklaidos priemonių. OpenAI įkurta San Franciske, dabar jų vertė yra gal $80 milijardų. Jie didžiąją dalį geros informacijos gavo iš būtent žiniasklaidos priemonių. Iš New York Times, Washington Post, The Guardian, Yahoo ir taip toliau ir panašiai. Skaitant ir CBC, kas yra Kanados visuomeninis transliuotojas. Tai yra 21 svarbiausias šaltinis, iš kur ChatGPT gavo informaciją. Ir būtent todėl taip puikiai ir kalbėjo su manim apie Kanadai būdingas dalykus, kadangi informaciją gavo iš tai ten. Ir nieks nelabai žinojo apie ChatGPT 2 ir nieks daug nekalbėjo apie tai, iš kur jie gauna informaciją ir panašiai.
Taigi šios programos viską surinko iš visų archyvų, iš visų Facebookų, iš visų Reddit, iš visur, kur tik tai galėjo gauti, kas yra anglų internete, angliškame internete paskelbta. Bet pirmiausia, jie surinko informaciją, surinko duomenis iš žiniasklaidos priemonių. Kodėl jie rinkosi žiniasklaidos priemonės? Pirmiausia, svarbu yra, kad informacija, kurią gauna ši programinė įranga, būtų tokia, kuri yra patikima, kuri yra, pavyzdžiui, rašoma tuo pačiu tonu, iš tos pačios perspektyvos. Jiems lengviau yra mokytis. Na, jūs prisiminkite, kad ši programinė įranga neturi kūno, neturi akių, jie mokosi tik tai iš tų duomenų, kuriuos surenka. Taigi, todėl jam nereikia mokytis ir galvoti, kodėl aš turiu tiek daug duomenų, kurie yra tokie skirtingi. Kai jūs duodate jiems duomenis, kurie yra labai aiškus ir nuoseklus, jiems yra daug lengviau mokytis. Ir žiniasklaidos priemonės turi labai daug tokios aukštos kokybės informacijos. Twitteris turi daug aukštos kokybės duomenų, todėl yra priežastis, kodėl Muskas tuos duomenis uždraudė naudoti ir panašiai. Taigi, labai svarbu, kad mes suprastume, kaip tie duomenys yra paimami, kas yra būdinga būtent jūsų žiniasklaidos priemonė. Pavyzdžiui, yra archyvai. New York Times tai vadina jų skaistykla, savo archyvus. Taigi visa ta informacija yra surinkama. Jūs turite įvairių dokumentų, jūs turite dokumentų, pavyzdžiui, kurie yra kažkokia tai informacija iš kažkokių tai vietos bendrovių, ataskaitos ar dar kažkas. Jūs turite labai daug informacijos savo žiniasklaidos priemonėje. Ir dėl to jūs galite ir pagalvoti, kaip jūs galite išnaudoti būtent dirbtinio intelekto programas priklausomai nuo to, kokius duomenis jūs turite. Daugelis žiniasklaidos priemonių nėra suskaitmeninę savo archyvų. Net, man atrodo, New York Times nėra to padarę. Ir tai būtų labai naudinga. Jeigu jūsų žiniasklaidos priemonėje informacija nėra suskaitmeninta, tai padaryti būtų labai svarbu. Na, jūs turite visus duomenis. Viską surinkote, turite labai daug įvairios informacijos, kuri gyvena kažkur tai serveryje ir jūs galite jau pradėti tą informaciją maitinti mašinai. Ką jūs darote? Na, dirbtinio intelekto pagrindinis tikslas yra ištraukti vertę iš žiniasklaidos priemonių duomenų. Kai jūs turite duomenis, jūs turite atskirti, kuri informacija yra naudinga, kuri ne. Ir dirbtinis intelektas čia yra labai naudingas. Įvairios organizacijos, kurios turi skirtingus modelius, kaip jos juos kuria ir kurios dabar juos optimizuoja. Tai jos pirmiausia yra skirta, kad galėtų santraukas tekstų pateikti, ištraukti svarbiausią informaciją, įdomiausią informaciją. Prieš kelias dienas OpenAI paskelbė, kad ChatGPT 4 versija galės apdoroti 300 puslapių, iš kurių galės išrinkti tai, kas yra įdomu. Kas yra įdomu, tai priklauso nuo jūsų. Jūs galėsite užklausti, galbūt jūs norėsite, kad skirtingus požiūrius pateiktų, gal dar kažką tai. Taigi, jūs pateikėte jiems duomenis ir jie jums atsako. Na, ką jūs galite turėti? Jūs galite turėti
pokalbių robotus. Gal jūs esate girdėję tokį terminą GPTs. GPTs tai yra tie pokalbių robotai. Jūs galite jam suteikti asmenybę, jūs galite pasakyti, kaip turėtų tas robotas bendrauti. Ir tai yra bene įdomiausias būdas panaudoti dirbtinį intelektą šiuo metu. Kita vertus, jūs galite indeksuoti duomenis. Ir jūs, kaip minėjau, jeigu jums reikia video, kur žmogus lipa laiptais, tą gali labai greitai dirbtinis intelektas rasti. Jeigu jūs parašysite dog šuo į Google, jūs rasite informaciją apie šunis, apie kates ir panašiai. Taigi, jūsų žodį paverčia idėją ir ieško panašių idėjų. Būtent taip ir veikia ChatGPT, kuris abstrakčius žodžius paverčia idėjomis ir tada jums pateikia kažkokį atsakymą. Vėlgi, nieks nežino, kaip tai veikia. Taip pat mes galime kalbėti apie vertimus iš įvairių kalbų, įvairias kalbas. Taip pat galime kalbėti apie įvairių žemėlapių sudarimą. Kuo daugiau informacijos jiems pateiksite, tuo bus geriau. Jeigu duomenų konkrečia kalba yra nedaug, tai mes susidarėme su problema. Jeigu tai yra mažesnės kalbos, tai jos nedaug galės pasinaudoti šiomis galimybėmis. Taigi vėlgi šitai tai pasako apie anglų kalbą kaip lingua franca. Na, aš jau minėjau vertimus, bet taip pat jūs galite ir redaguoti tekstą. Ir žurnalistai gali iš tiesų susiredaguoti labai lengvai savo tekstą. Siūloma to nedaryti, bet žurnalistai dažnai vis tiek tą daro. Na, jeigu yra, pavyzdžiui, tyrėjai dirba jūsų žurnalistų programuose, komandose. Tai jie gali surinkti kažkokius tai duomenis, pateikti informaciją. Ir aš manau, kad greitų metų tą galės padaryti nebe žmonės, o dirbtinis intelektas. Na ir apie visą tai kalbant, mes turime kalbėti apie bendrus standartus. Mes turime kalbėti apie etikos standartus, bet taip pat ir apie programinės įrangos standartus. Kadangi mes turime pagalvoti, kaip dirbtinis intelektas kalbės su jūsų duomenimis, kaip kalbės su tais duomenimis, kur jūs juos laikysite, kaip duomenys kalbės su modeliu, modelis kalbės su vartotoju. Kaip serveriai pasišnekės vienas su kitu, kaip dirbtinio intelekto skirtingos programos kalbės su viena su kita. Ir dabar geriausia tai suprasti per štai tokį agento, tarpininko vaidmenį. Taigi tai, kas yra vadinama GPT, yra kartais vadinama ir tuo agentų tarpininku. Tai reiškia, kad kažkas atrado, kad jeigu jūs pasakysite ChatGPT pasakoti tai, ką jisai svarsto, jūs galėsite pamatyti, ką svarsto ChatGPT. Pavyzdžiui, vartotojas manęs klausia, kaip prie 2 pridėti 2. Kaip man reikėtų tai padaryti? Na, aš tikriausiai galėčiau pasinaudoti skaičiuotuvu. Taigi, kai jūs paprašote ChatGPT rašyti tai, ką jisai kabutėse galvoja, tai yra labai įdomu, tai iš viso atrodo kaip žmogus. Taigi, jūs suteikėte jam tam tikras priemonės ir tokiu būdu jūs galite paversti ChatGPT į tokį, na, kaip ir žmogų. Jeigu jūs mokėjate už ChatGPT Plus arba ChatGPT Premium,
kuris gali jau prisijungti prie interneto ir gali už jūs programuoti, yra įvairūs įskiepiai, kuriais jūs galite panaudoti, yra papildomas galimybės pokalbių robotams duoti prieigas prie įvairių duomenų. Jeigu ChatGPT neturi prieigos prie interneto, tai tiesiog yra labai pažangi sistema, kuri gali atspėti sekantį žodį. Jūs tikriausiai padedate kartais, kai rašai elektroninį laišką ar panašiai, jums siūlo, kaip pabaigti kažkokį tai žodį ar sakinį. ChatGPT yra tas pats, tik tai daug, aišku, pažangesnė sistema. Kai jūs užduodate ChatGPT klausimą, jisai gali haliucinuoti. Jūs galite bet ko, jis gali bet ką jums pasakyti. Ir jisai tik tai prisimins, ką yra skaitęs tuo metu, kai mokėsi. Tačiau, kai jūs duodate jam prieigą prie interneto, prie išorinių papildomų įrankių, kaip mano rodytoje diagramoje, modelis gali padaryti daug daugiau. Taigi, jeigu jūs galvojate, kaip galėtumėte pasinaudoti dirbtiniu intelektu, ir jeigu jūs jiems duosite prieigą prie visų šių duomenų, jūs galėsite naudotis visą tą plačią informaciją. Ir čia yra tiek daug etinių klausimų, kurie yra susiję tiek ir su vartotoju, tiek ir su žiniasklaidos priemonės darbuotojais, tiek su stebėtojais ir taip toliau. Yra labai daug problemų su generatyviniu dirbtiniu intelektu. Tačiau svarbu pasižiūrėti, kaip su tuo yra dirbamas. Amerikoje yra 3 skirtingi požiūriai. Kalbant apie dirbtinį intelektą. Iš vienos pusės yra žmonės, kurie ignoruoja dirbtinį intelektą, jam priešinasi, ir yra tos organizacijos, kurios bendradarbiauja. Associated Press yra ta organizacija, kurie priima šios pokyčius. Kai aš dirbau su jais, jie diskutavo, kad galbūt reikėtų pradėti dėrybą su OpenAI, ir po kelių savaičių tai ir įvyko. Jie OpenAI suteikė savo duomenis, tikriausiai už kažkokį finansinį atlygį. Tai yra svarbu, nes daug žiniasklaidos priemonių neleidžia dirbtiniu intelektui duomenys tiekti. Anksčiau, kai tik tai pradėjo veikti Google'as, buvo taip pat galimybė neleisti Google suteikti informaciją. Dabar yra ta pati situacija. Yra interneto svetainė, kur jūs galite tiesiog pasakyti, kad nenorite, kad jūsų duomenys naudotų OpenAI. Ir taip bus atsižvelgta. Tačiau, kaip minėjau, duomenys iš žiniasklaidos yra labai svarbus, tad OpenAI sutinka bendradarbiauti su žiniasklaidos priemonėmis arba šiuo atveju Associated Press. Na, kita vertus, New York Times. Aš neseniai tam buvau ir man neleido prisijungti prie ChatGPT jų būstinėje, todėl kad ChatGPT buvo uždrausta ir žurnalistai naudojo ChatGPT, kad pagerintų savo straipsnius. Ir visą tai, ką jūs parašote į ChatGPT, jisai naudoja savo mokymams. Tad New York Times uždraudė ChatGPT panaudojimą. Kai Google pamatė, kad New York Times nenori dirbti su OpenAI, pagalvojo, na va štai čia mes galėtume kažką tai padaryti. Google sukūrė savo modelį ir bandė parduoti jį tiek New York Times, tiek Washington Post ir tikriausiai kitiems,
kur I guess Google, the people at Google tas thought this was modelis, a really kuris great idea. It was galėtų probably the padėti Google News Lab rašyti people who threw it together. straipsnius. They're actually Ir technically Google in the marketing department at Google. It's the same branch of Google that deals in advertisements, is the one that deals with the news industry. Padalinys tai yra tas, kuris yra jų marketingo rinkodaros skyriuje. Aš manau, kad yra baisus dalykas, kad padalinys, kuris dirba su naujienomis, dirba rinkodaros skyriuje. Na ir jie sukūrė tokią priemonę ir galvojo, va, kaip puiku. Ir pasiūlė ją New York Times, bet New York Times sakė, ne, mes nenorim to daryti. New York Times nenaudoja ChatGPT, nes bando susivokti, kam galėtų panaudoti. And then the third example is Tai not yra labai really an įdomus example at all, požiūris. but rather it's an important Na, paper o for people who trečiasis consider the ethics of požiūris, generative AI. kas nėra It's called visai On the Dangers of realus Stochastic pavyzdys, Parrots. It's bet by tai yra an American linguist named Emily Bender and straipsnis a former apie Google AI tai, ethicist kokie named yra Timothy Gabru, who was fired by Google, I believe, for this OpenAI article. And in the article, minusai ir they point out various things wrong with kokios language bėdos models. They gali point out various things nutikti. wrong with generative AI. Kas yra And blogai su they note that, generuojamoju it's extremely dirbtiniu expensive intelektu. to produce one of these models. Pirmiausia, ChatGPT tokie costs somewhere modeliai yra upwards of labai $10 million sunki, just to train once. labai But brangus. not only is it, you know, 10 milijonų expensive dolerių money-wise, but kainuoja it's also vien expensive apmokyti for the environment. tokį It uses modelį up an kaip incredible ChatGPT. amount of water, Jie naudoja incredible labai number daug of, vandens, carbon emissions. labai daug It's a little CO2 bit like išmetama. Bitcoin was eating up Tai resources yra at panašu large. į I think at its Bitcoin, height, kai the collective naudoja energy labai being daug used to išteklių. mine Bitcoin was equivalent to Argentina, which is, I think, maybe like Bitcoinams kurti buvo naudojama tiek išteklių, kiek Argentina panaudoja savo 15 milijonų gyventojų. Tai yra iš tiesų didžiuliai ištekliai. Taigi, ir taip pat kalbama čia apie tai, kad koks yra rezultatas čia GPT. Vėlgi, tai yra skaitmeninis rezultatas, nėra jokio produkto. Taigi, brangu apmokyti, neaišku, ar iš tiesų šie modeliai iš tiesų veikia. Atrodo mums, kad veikia, atrodo, kad mus supranta. Tai, ką aš sakau, aš galiu labai ilgai kalbėti su ChatGPT ir jis kalbės su manim, galės perskaityti tarp eilučių ir atrodo, kad tikrai veikia. Current linguistic thought says that language only works because we have communicative intent, because I intend to talk to you. And you intend to listen to me, or you intend to talk back to me and yell at me or something, and there's an intention. Kalba veikia tik todėl, kad mes turim tam tikrą intenciją komunikuoti. Mes norime perteikti savo kažkokius tai norus arba norime kažką tai galbūt apriekti ar pavergti ir panašiai. ChatGPT neturi tos intencijos, neturi intencijos komunikuoti, neturi sąmonės, nežino, kad jis yra robotas, tik tai tiesiog dėlioja žodžius. Tai yra kaip kažkokia tai ateivių technologija. Atrodo, kad tai yra labai protinga technologija, bet iki galo mes nesuprantame. Ir iš tiesų negalime būti tikri, ar jisai supranta mus. Gal ir mes ChatGPT esam tai juodoji dėžė. Ir man atrodo, šis straipsnis yra daugiausia cituojamas straipsnis apie dirbtinio intelekto, apie dirbtinį intelektą. Na, grįžtam prie europinio konteksto. Yra keletą nuorodų į tam tikrus modelius, vadinamosius pagrindų modeliais, foundation models. Ir viskas grįžta vėl į tai, kad ChatGPT galime naudoti kaip priemonę. Foundation models tai yra tokie modeliai, kuriuos reikia apmokyti tik tai vieną kartą. Ir jie yra tokie protingi, kad jie padarytų visą tai, ko tu nori ir visą tai, ko tu galbūt galėtum užsimanyti ateityje. Ir tokie modeliai, jūs galite jiems suteikti
įrankius ir ateityje jie taip galės padaryti. Įvairūs yra generatoriai, kalbos generatoriai, video generatoriai, vaizdų generatoriai ir panašiai, bet pamažu jie susijungia. Dabar jau galite jūs, pavyzdžiui, duoti nuotrauką ir jis jums pasakys apie ką. Jūs galite, pavyzdžiui, nufotografuoti dviračio sėdynę ir paklausti ChatGPT, kaip man reikėtų pakeisti, paaukštinti šią dviračio sėdynę ir jis jums pasakys, va, štai tą paimk rankenėlę ir su ja kažką tai padaryk. Taigi, šita mintis, kad mes turėtume pokalbių robotą, kuris turėtų prieigą prie išorinių duomenų, yra svarbi tuo, kad mes turime suteikti jam duomenis. Ir kalbant apie šios pamatinius modelius, dirbtinio intelekto teisės aktą galima. Kalbama apie tai, iš kur gaunami yra duomenys. Pavyzdžiui, kuris atskirimas, kuris tekstas yra iš ChatGPT, kuris yra ne. Jūs galite atskirti, ar tai yra kažkokia tai padirbta nuotrauka, ar tai yra kažkoks padirbtas video, kažkiek galite tą padaryti. Tačiau tai, kas yra parašyta, jūs ne visada galite skirti, kad robotas tai parašė, nes jie yra paremti tuo, ką realų žmonės rašė visur internete. Ir tai yra OpenAI tikslas, kad jūs negalėtumėte atskirti. Dėl to jūs turite prisipažinti, kai jūs naudojate ChatGPT įvairiems visuomeniai, kada jūs galite, kad ChatGPT parašytų už straipsnius, bet tikriausiai nederėtų to daryti. Galbūt orų prognozė, sporto kažkokios tai apžvalgos jau kurį laiką yra kuriamos dirbtinio intelekto. Arba tie trumpieji straipsniai, kur yra kalbama, kad kažkokios tai akcijos pakilo, nusileido, tai jau yra daroma jau kuris laikas, kompiuteriai kuria. Tačiau ilgesni straipsniai, kurie yra sudėtingesni, jūs galite juos rašyti su ChatGPT, bet neturėtumėte to daryti. Ar bus šis dirbtinio intelekto teisės aktas priimtas ar ne, ar tai bus greitai ar ne, aišku, tai išlieka klausimų, kurie aš negaliu atsakyti. Tačiau, kai kalbojame apie dirbtinį intelektą žiniasklaidos priemonėse ir turime pagalvoti apie tai, kokius duomenys jūs turite ir kokių duomenų jūs norite, kad modelis jums duotų. Ir dabar tai yra tiesiog visą tai sugeneruota. Naujienų ateitis. Štai dar robotai skaito naujienas. Taigi jūs pasižiūrite, ką gali pasiekti ChatGPT ir pagalvojate, ar gali pagelbėti jūsų žurnalistams padidinti jų produktyvumą. Nebūtinai juos pakeisti, padidinti produktyvumą. Pavyzdžiui, žurnalistai JAV labai daug skiria dėmesio tam, kad pavadinimai būtų parašyti taip, kad Google'as juos greičiau rastų. Taigi žmonės labai ilgai praleidžia tam, kad parašytų tinkamą antraštę. Na, o dabar dirbtinis intelektas galėtų jums padėti ir jūs paprašytumėte parašyti tokią antraštę, kad Google'as ją lengviau rastų. Taigi, galvokite apie duomenis, kuriuos jūs turite, supraskite, kaip modelis veikia. Kitas klausimas, kuris dažnai kyla. Ar tie modeliai mokosi viskuo, ką aš parašau? Na, nebūtinai iš karto, bet galbūt ateityje. Bet privatumo klausimai, etikos klausimai, jūsų organizacijos tono atkartojimas, visa tai yra realybė. Ir reikia eksperimentuoti ir tyrinėti, domėtis, ką jie gali padaryti. Man asmeniškai tai kelia
iš tiesų didžiulį susidomėjimą ir tikiuosi, kad jo užkrečiau ir jūs. Thank you very much. I think we will leave any questions for the coffee break because we're running so late. Manau, kad klausimus paliksime kavos pertraukėlei. Taigi manau, kad jeigu dirbtinis intelektas nėra programėlė, tai galbūt dabar pereikime prie pokalbių su realiais žmonėmis. Ir iš tiesų rytoj turėsiu kalbėti apie Izraelį, Hamas, apie daug kančių, apie daug blogų dalykų. Turėsiu stebėti. The definitive authority on this is the DART Center for trauma. And the next speaker, centras galėtų daug papasakoti apie žmonių patirtas traumas tokiuose situacijose. Ir dabar norėčiau pakviesti Bruce Shapiro, ar jis yra čia? Okay, I think they're trying to.
a geração que teve o privilégio de conviver com Tom Jobim no Brasil e no mundo.
noriu pakviesti atgal iš kavos pertraukėlės. Mūsų pagrindinėje salėje taip pat yra vietų. I think we will be starting about now. Manau, kad jau galime pradėti. So apologies for this delay, but as I've been mentioning, for those of us who will have to or who have been reporting from wars and will have to be reporting from kaip ir jau anksčiau minėjau, tie žurnalistai, kurie daro reportažus iš karo įvykio vietų arba kurie ketina tą daryti, tai jie susidurs su žmonėmis, kurie patyrė traumas po trauminio streso sindromų. Tai taip pat viena iš temų, kurias turime aptarti, ne tik dirbtinį intelektą, ir įdomesnius dalykus. Ir manau, kad ponas Bruce Shapiro iš Kolumbijos universiteto turi labai daug sukauptos patirties ir žinių, kuriomis galėtų šiandien su mumis pasidalinti. Jis tikrai labai daug apie tai išmano. Ir taigi, Bruce'ai, žodis jums. Ačiū, man garbė čia dalyvauti, nors ir per Zoomą. Labai norėčiau būti Vilniuje asmeniškai šiandien. Bet tikrai norėčiau, kad mano darbotvarkę būtų galima pakeisti. Taigi aš esu Bruce Shapiro, esu žurnalistikos ir traumų centro vykdomasis direktorius. Tas centras priklauso Kolumbijos universitetų. Aš daugeliu metų tyriau įvairias žmogaus teisės srities temas, o dabar mūsų DART centre taip pat atliekame įvairius tyrimus, kai kurie tam centre yra žurnalistai, kai kurie psichologai. Ir mes, kai kalbėjome apie tai, kad ko mums reikia kaip žurnalistams, kokių žinių, kai mes darome reportažus apie sunkiausius išgyvenimus, apie sunkiausias situacijas. Aš kalbu apie tokias situacijas kaip nusikaltimai, seksualiniai nusikaltimai, pabėgėlių temos, visi tie klausimai, kurie sukelia iššūkių mums kaip žurnalistams. It's a particular, it means a lot to me to be having this conversation with you today. Ir man labai svarbu, kad galiu apie tai su jumis šiandien kalbėti. Mano močiutė yra kilusi iš Daugpilio ir 20-ame amžiuje karo metu emigravo, patyrė daug trauminių patirčių, prievartos. Ir aš taip pat žinau, kad Baltijos šalyse žurnalistai atlieka daug tyriamosios žurnalistikos darbo. Ir tai yra įdomu. Šiandien norėjau su jumis pasikalbėti apie tai, kas būtų aktualu, net jeigu ir nebūtų karo šiuo metu, o šiuo metu vyksta karas, kaip žinome.
probably long-term conflict Ir mes dėja manome, kad tas karas greičiausiai užsitęs. Aš turiu omeny karas Ukrainoje. Ir žinau, kad daugelis kaimininių šalių taip pat labai daug nerimauja dėl besiklostančios situacijos. Taip pat mes žinome dabar naujas karas, Hamas ataka ir kokių tai iššūkių sukelia. Tai aišku reiškia, kad yra daug politinių pabėgėlių ir panašiai. Tai šiandien norėčiau pasidalinti savo mintimis, norėčiau pakalbėti apie tuos iššūkius, su kuriais susidurėte, kai darote reportažus ar pranešate apie trauminės patirtis, kai kalbate su migrantais arba kitomis aukomis. Noriu pasidalinti tuo, ką mes žinome iš mokslo srities, kaip tokios patirtis paveikia žmonės, ką tai reiškia mums kaip žurnalistams, ar mes galime taikyti kažkokias specialias strategijas, ypač kai kalbame apie istorijos pasakojimą, apie naujienų pristatymą. Ir galiausiai papasakočiau, kaip patiems save apsaugoti. Žinoma, bandysiu kuo greičiau viską pristatyti, bet tuo pat metu noriu tinkamai pasidalinti savo mintimis. Tikiuosi, kad tai, ką parengęs, bus įdomu, bet jeigu matysite, kad jums neaktualu, tai vis tik prašau jūsų dėmesio. Ar manote mano skaidrės? Dėja, ne. Taip, kitame ekrane matome. Puiku. Journalism, war and refugees, reporting on survivors of trauma. A couple of things. First, I will share these slides Mes kalbame apie žurnalistus, kurie rengia reportažus apie trauminės patirtis. Shared with everyone who you work with. Noriu kalbėti apie karo sukeltą This is a word now in English, but I also know in many other languages. Yra toksai žodis anglų kalba, bet ir kitomis kalbomis jis yra naudojamas. Losing your wallet up to torture. Ir kas gali sukelti traumą? Tai nuo tokios paprastos patirties kaip pamesta piniginė iki karo patirčių. Ir čia reikia būti konkretesniems. Trauma turi mokslinę reikšmę ir tai yra psichologinis pažeidimas. Tai reiškia, kad kai žmonės patiria didžiulę baimę arba grėsmę, kartais jie patiria pokyčių, kurie trunka ilgą laiką. Pažeidimas, žaizda arba lūžis užgyja. Bet jeigu kalbame apie potrauminį stresą, jis trunka ilgai. Įsivaizduokite tokį, kad jūs patirėte tokį psichologinį poveikį. Ir kai mes kalbame su tokiu žmogumi, kuris patyręs traumą, mes kaip žurnalistai turime nuspręsti, koks yra mūsų pasirinkimas, kaip mes turėtumėm kalbėti. Mes taip pat aptarsime atsparumo savoką, tai taip pat yra svarbu kaip ir trauma. Taigi, ar mes turime galimybių atlaikyti stresą, ar turime galimybių atsigauti po streso. Ir svarbiausia žmogui yra tai, kad mes iš esmės dažniausiai esame pajėgus atlaikyti stresą. Bet trauma ir atsparumas gali gyventi kartu.
yra žmonių, kurie yra daug patyrę ir įvairių patirčių turėję, bet kažkaip laikosi. Mes turime turėti abu šios dalykus omeny, kai mes kalbame apie konfliktus ir jų poveikį. Žmonės gali būti atsparus ir žmonės gali būti pažeidžiami traumų. Aš pasistengsiu, kad mano skaidrės veiktų. Atrodo veikia, taigi mes dirbame Kolumbijos žurnalistų mokykloje Niujorke, įsisteigė 1999 metais ir mūsų tikslas yra sutelkti žurnalistus, gydytojus, mokslininkus, psichologus tam, kad pasiektumėm geresnių rezultatų. Turime skyrių, kuris veikia ir jūsų regione turime programą, kuri yra susijusi su Ukraina. Tačiau visos mūsų programos yra skirtos tam, kad būtų dalyjamasi geriausia patirtimi ir kad galėtumėme suteikti paramą žurnalistams. Norėčiau paminėti keletą dalykų. Mes kalbame ne tik apie karą. Žurnalistai daug tokių trauminių susiduria su trauminėmis patirtimis įvairiose srityse. Ir jeigu pažiūrėsite į bet kurį pasaulio kampelį, pamatysite daug įvairių sudėtingų liūdnų istorijų, karai, neramumai, klimato kaita ir taip toks yra pasaulis. Ir dabar mes turime priimti tai, kad yra trauminių patirčių. Jeigu peržvelgsime savo darbotvarkę, pamatysime, kad joje bus vietos prievartai ir traumoms. Ir tai sukelia mums įvairių iššūkių tiek profesinėme lygmenyje ir asmeninėme lygmenyje. Gera naujiena yra ta, kad tie pasirinkimai, kuriuos mes kaip reporteriai darėm kiekvieną dieną, gali mums padėti pasirinkti kryptį ir padėti mums dirbti geriau. Tai galima pasakyti, kad yra gera naujiena. Svarbu paminėti, kad mūsų pačių tapatybė ir patirtis yra šios lygties dalis. Nes mes visi turime patirties asmeninės, šeimoje patirties ir gyvenimo patirties. Ir tos taisyklės neatsiranda iš niekur ir mes mokomės ne tik iš taisyklių, kurias sukūrė kažkas, mes mokomės ir iš savo pačių patirties taip pat. Man atrodo, kad trauma iš tiesų yra ne visai aišku žurnalistams, kaip elgtis. Mums sukelia tam tikrą sąmyšį. Mes turime apsispręsti, kai pateikiame naujienas. Nes, pavyzdžiui, naujienos tai yra viskas aišku, o trauma mes žinome, kad turime įvertinti ir patikrinti faktus, kuriuos mums pasakoja pabėgėlis arba skerdinių liudytojas. Mes nebūtinai viskuo iš karto tikime, bet tuo pačiu metu mes turime būti malonus ir užduoti jiems klausimus. Kita vertus, mes nenorime jų skubinti, norime skirti pakankamai laiko. O be to, dėl traumos atsiranda tam tikrų įtampų. Ir
Visa tai tik tai dar labiau eskaluojasi vykstant karui, nes yra daugiau prievartos, daugiau prievartinės migracijos ir panašių dalykų. Ir mums reikia daryti etinius pasirinkimus ir tai gali būti sudėtinga bendraujant su atitinkamais žmonėmis ir sudėtinga kaip žurnalistams. Ir tai iš tikrųjų nėra lengva, bet bandysiu kažkiek tai įnešti aiškumą galbūt. Dėl ko pranešimas apie trauminės patirtis yra sudėtinga žurnalistui, kadangi mes pranešame naujienas arba pranešame apie tokių žmonių patirtis, kurie neturi jokios galios, jie neturi jokio saugumo savo gyvenime. Beje, šią nuotrauką padarė puikus konfliktų fotografas Ron Haviv. Ir tai galėtų būti nuotrauka vaikų, kurie patiria karą bet kurioje pasaulio vietoje. Ir jie yra bejėgiai, jie neturi savo gyvenimo kontrolės, jie neturi jokių galių. Ir dažnai mes kaip žurnalistai bendraujame su tokiais žmonėmis, kurie turi dar daugiau galių negu mes patys turime tų galių, pavyzdžiui, politikai, verslininkai, organizuoto nusikalstamumo kažkokie atstovai ir panašiai. Taigi, bet kai tada mes elgiamės vienaip, bet kaip reikėtų elgtis, kai darome reportažą apie žmonės, kurie prarado savo mylimus žmonėmis, savo namus ar panašiai. Ir dėl to reikia nusistatyti savo kažkokius rėmus, kaip mes dirbame tokiose situacijose. Mes susidurėme su tokiamis traumomis patyrusiais žmonėmis, mes klausome jų istorijos, kaip tarsi būtumėm taip pat liudytojai. Mes norime taip pat išgirsti kito žmogaus istoriją, būti empatiški, bet tai sukelia taip pat iššūkių. Tai dar viena nuotrauka, kurią padarė fotografas Ron Haviv. Čia Haityje padaryta nuotrauka 2010 metais po žemės drebėjimo. Tačiau panaši nuotrauka galėjo būti padaryta Donecke ar bet kuriame kitame regione, kuriame įvyko arba stichinė nelaimė arba karas. Ir štai žmogus kalba su žurnalistu, o aplinka visiškai sugriauta. Ir štai žurnalistas atsiduria tokioje situacijoje, net jeigu fiziškai mes nebūtinai tokioje situacijoje, galbūt aplinka nebūtinai yra sugriauta visiškai. Bet štai čia šioje nuotraukoje matome, kad visiškai sugriauta viskas po žemės drebėjimo. Tai tikrai labai daug iššūkių sukelia. Manau, kad visi suprantate instinktyviai, kad tos bendruomenės, kurios išgyveno karą arba prievartą, arba žmonės, kurie patyrė seksualinę prievartą, jie gali reaguoti labai skirtingai. Ir labai daug kas priklauso ir nuo kultūros, ir nuo asmenų. Ir štai tas fotografas yra padaręs labai daug įvairių nuotraukų iš įvairių konfliktinių regionų. Ir visose tose situacijose pamatysime, kad iššūkiai yra panašus. Yra sudėtinga tiems žmonėms mumis pasitikėti arba atvirkščiai. Jie parodo per daug pasitikėjimo. Jie gali atrodyti tarsi atsijungia nuo visko, abejingi viskam.
or maybe obsessively focused, gali stuck on one incident and can't labai help us with staigiai other parts of the papasakoti story. istoriją arba atvirkščiai, tarsi užstrikti ties kažkuria jos dalimi. Tie žmonės gali jausti kaltę, gėdą, pyktį, išdavystės jausmą, arba tie dalykai gali tarpusavyje keisti. Ir kaip tada reporteriui elgtis. The question is why. Taigi, I'm not going to do a really long science dabar lecture today. Nenorėčiau skaityti ilgos mokslinės paskaitos šiandien, bet mes kalbame apie traumos poveikį žmonėms ir problemas, su kuriomis mes dėl to susidarėme kaip žurnalistai. Ir vienas mano draugas sako, kad trauma yra socialinė patirtis. Tai yra, tiksliau, tai yra biologinė, psichologinė ir sociologinė patirtis iš 3 dėmenų. Ir iš tiesų mes stengiamės apsisaugoti, kad išgyventi, kad mūsų neužpultų tigras, čia taip istoriškai. Ir mes mobilizuojamės, kai patenkame į ekstremalią situaciją, bet kartais žmonių biologinė nervų sistema nenusiramina po tos trauminės patirties ir kartais įvyksta biologiniai pokyčiai po traumos. Yra toks dalykas kaip trauminė atmintis. Ir žmogui labai lengvai vėl iškyla tie prisiminimai. Ta gali paskatinti dangaus spalva, kažkokia išgirsta daina ar dar kažkas. Ir tie įkyrus prisiminimai, jeigu jie vėl iškeliami į paviršių, jie gali paskatinti baimės jausmą arba kitus panašius dalykus. Tai viskas yra potrauminė patirtis. Ir kartais žmonės gali būti labai suirzę arba labai pernelyg aktyvus arba atvirkščiai pernelyg ramus arba hiperaktyvumą gali keisti hiperpasyvumas. Nekalbėjimas, arba žmogus jaučiasi pavargęs visą laiką, arba kartais tie dalykai tarpusavyje keičiasi, tai žmogus supyksta, tai nieko neatsimena. Ir tai yra biologiniai pokyčiai, kuriuos patiria žmogus, patyręs traumą vėliau. Na, o psichologiniai pokyčiai taip pat yra. Tai reiškia, kad trauminė patirtis gali pakeisti tai, kaip mes suvokiame pasaulį po to. Mes paskiau galime priimti pasaulį žymiai negatyviau. Mes galime galvoti, kad visas pasaulis yra tik tai grėsmės ir neigiami dalykai. Tai mums kaip žurnalistams reikia tarsi sugerti. Tai tenka. Ir būdami žmonės, mes linkę pasitikėti, mes esame priklausomi nuo socialinių kontaktų. Štai čia, pavyzdžiui, jūs Baltijos žurnalistikos forume, jūs klausote pranešimų ir jūs pasitikėte vieni kitais. Jūs einate į kavos pertraukėlę, kartu šnekučiuojatės, čia nėra priešų. Žmogus, šalia kurio sėdite šiame forume, yra saugus. Mes gyvename saugioje aplinkoje. Bet vaikas, kurio tėvas buvo nužudytas skerdinių metu kokiame nors kaime, arba tėvas, kurio vaikas buvo pagrobtas ir paimtas įkaitų,
tokie žmonės jau pasaulio nesuvokia kaip tokios saugios vietos. Mūsų profesijoje mums tenka pasitikėti savo šaltiniais. Mums taip pat reikia pasitikėti savo pačių gebėjimų užmėgsti tinkamą kontaktą su žmogum. Ir mums reikia, kad mūsų skaitytojai mumis pasitikėtų. Ir dėl to kyla svarbių iššūkių tiek kalbant apie šaltinius, tiek apie mus. Taigi trauma, kaip minėjau, yra biopsichosocialinis procesas. Taigi, kai darote reportažą apie pabėgėlius, žmonių pagrobimo aukomis, tai jūs turite suvokti, kaip tie žmonės jaučiasi. Jeigu jūs juos geriau suprasite, tuos žmonės, jums geriau pasiseks pasiekti geresnio rezultato, geresnio reportažo ir panašiai. Kai kurie žmonės labai sunkiai su tuo susitvarko, o kiti gerai susitvarko. Bet klausimas, kaip bus viskas vėliau, kaip atmintis reaguos ir kokios bus to žmogaus reakcijos, kaip jisai suvoks tą pavojų, kurį jis patyrė praeityje. Žmogus gali galvoti, kad kyla pavojus, nors nėra jokio pavojaus. Jis gali pasinerti į savo prisiminimus arba juos blokuoti, gali labai pasitikėti žmonėmis arba visai jais nepasitikėti. Ir dėl to taip sunku kalbėtis su tais žmonėmis, kurie patyrė tokius sunkius išgyvenimus. Tai, o kokią praktinę reikšmę tai gali turėti mums kaip žurnalistams? Na, reikia sugrąžinti galę, nes tie žmonės, kurie patyrė tokias traumas, jie visiškai praradę galę. Ir tai sukelia tokius didelius pokyčius. O mes kalbame apie asmeninius pokalbius, intervius tokiais žmonėmis. Mums reikia patiems tinkamai prisistatyti, skaidriai viską pristatyti, kas mes, ką mes darome. Mums gali tekti gauti neįprasto leidimo. Nes, pavyzdžiui, galite paklausti tiesiog paprastai, paklausti, ar jūs nieko prieš, jeigu aš užsirašinėsiu. Tai atrodo paprastas dalykas, bet tai tiems žmonėms duoda suvokimą, kad jie turi pasirinkimą. Galbūt, jeigu žmogus nedrįsta kalbėti, galima pasiūlyti, kad gal nori, kad dalyvautų tavo sesuo ar kitas žmogus, kuriuo gali pasitikėti. Žinoma, kai turite interviu su politikais, niekada apie tai nekalbėsite ir nesiūlysite tokių. Bet čia reikia labai aiškiai paaiškinti, kaip vyks pokalbis, koks bus procesas ir panašiai. Nes tokiems žmonėms tai taip yra lengviau. Aš žinau, kad žurnalistai patenka į bėdą dažnai dėl to, kad nemokame tinkamai elgtis ir mes ignoruojame daugelį dalykų. Pavyzdžiui, kad žmogus tapo auka. Mes turime taip pat ir emociškai reaguoti, būti empatiški.
to be distressed when they're recollecting. Žinoma, mes turime, galbūt žmogui prisimenant tuos įvykius kyla labai didelis stresas, bet mes turime parodyti, kad tai yra suprantama. Ir mes turime pasirengti interviu, kur kalbėsime su traumą patyrusiais žmonėmis, turime labai aiškiai viską apgalvoti. Ypač jeigu tai užtrunka ilgiau, jeigu istorija yra ilgesnė. Ir mums reikia iš pradžių patiems su savim pasikalbėti, ką aš planuoju daryti, koks bus mano pirmas klausimas, ką turės jūsų pokalbio dalyvis nuspręsti. Kokie dalykai gali iššaukti tam tikras reakcijas, kas gali sukelti kažkokių iššūkių. O kas, jeigu interviu metu žmogui sukils stresas? Galbūt aš pats turėčiau sulėtinti savo kvėpavimą arba pasiūlyti pertraukėlę, kelių minučių pertraukėlę. Ir tada vėl galima sugrįžti ir situacija bus kontroliuojama. Ir reikia pagalvoti, o kokią galite suteikti pagalbą, kokį balansą nusistatote ir kokios yra ribos. O po to, ar jūs savo šaltiniams papasakosite, kada bus paskelbta ta istorija, kurią jūs rengėte? Kaip jūs galite apie tai pakalbėti, kad žmogui nebūtų kažkokių tai didelių surprizų, kad jis žinotų, ko tikėtis ir ko laukti. Na ir labai svarbu nuspręsti, ko man klausti. Kvailiausias dalykas pasaulyje yra klausti, kaip jūs jaučiatės. Žmogaus, kuris patyrė didžiulę netekę. Kaip jūs jautėtės, kai praradote vaiką arba tėvą, arba kai vyko apšaudymas? Aš pats prieš daug metų esu paklausęs Lori Proman, mano mentoriaus psichologijos srityje. Mes kalbėjome apie žmonės, kurie išgyveno genocidą, seksualinę priemonę. Ir aš jam pasakiau, aš noriu užduoti žmonėms, aš noriu užduoti ne kvailus klausimus, o noriu, kad žmonės su manimi jaustųsi saugus. Ir jis man atsakė štai ką. Labai dažnai jūs tu klausi. Koks jų yra gyvenimas dabar. Ir taip pat svarbu išsiaiškinti, kaip bendruomenė reagavo. Šiais laikais daug jaunų reporterių klausia, ar mes automatiškai vėl sukeliame trauminės patirtis tiems žmonėms, kurie išgyveno trauminę patirtį, kalbėdami su jiems, imdami iš jų interviu.
actually give you a somewhat reassuring answer. Ir čia galiu aiškiai pasakyti, buvo atlikta daug tyrimų, kur buvo tyriama žmonės, kurie patyrė įvairiausias traumas. Ir tie žmonės buvo apklausiami. Su jais buvo interviu ir su jais kalbėjo ne tik žurnalistai, bet ir psichologai ir kiti specialistai. Ir štai kas paaiškėjo po šio tyrimo. Visų pirma, nėra įrodymų, kad kad daugiau žmonių su tais, kuriais buvo kalbėta, jau pasijautė geriau. Ir kai kurie išgyvenusieji traumas tarsi turi misiją pasidalinti savo patirtim su pasauliu, pranešti, kad ir kiti žinotų, kas nutiko. Bet mes turime pasiruošti, ko mes klausime, kaip parengti pokalbį taip, kad jis mūsų šaltiniui būtų kuo patogesnis. Tai aš sakyčiau, kad jeigu mes imame interviu, tai nesukelia vėl tos traumos iš naujo. Bet, žinoma, gali būti netinkama patirtis, jeigu žmogus pasijaučia, kad juo manipuliuojama arba su juo netinkamai elgiamas, tada taip, poveikis bus labai neigiamas. Bet mes turime pagalvoti apie sutikimą, apie ribas, apie atsakomybę prieš auditoriją. Bet manau, kad aišku, kad svarbiausia prisiminti etinius dalykus. Nes mes kalbame apie karą, kalbame su išgyvenusiais. In journalism, in every language that I know, we have a great, an acquisitive vocabulary. We like to say, boy, that was a great story I got. Let me tell you about my interview. That's how we talk as professionals. That's fine. Taip, tarp mūsų profesionalų tai viskas suprantama, bet prisiminkime apie tuos žmonės, kieno istoriją mes pasakojame, kokias pasiekmes sukelia ta patirtis, kurią jie turėjo. Reikia, kad procesas būtų skaidrus, kad mes skaidriai prisistatytumėm, kas mes esame, kokį darbą darome ir kodėl. Ir tai tikrai pagerins situaciją. Ir kad nebūtų tam žmogui pretty much all trauma survivors have an internal alarm system that's tuned up. Žinokite, kad tie žmonės, kurie išgyveno traumą, jie tarsi išvysto tokią padidintą pavojaus įspėjimą apie pavojų sistemą ir jį labai greitai gali aktyvuoti. Ordinary accuracy takes on enormous significance for trauma survivors. Tiksliai viską padarytumėm, reikia skirti daug pastangų, nes negalite padaryti klaidos ar kažkokių metų, kada įvyko skirtinės, jeigu netaip įvardinsite, ar dar kažkokį netikslumą. Tai tas žmogus tai vertins kaip išdavystę.
they're hurting and they may try to draw us into helping them psychologically kartais or in other žmonėms ways. skauda, kartais jie gali Often people who've norėti been through sexual trauma psichologinės particularly have a great deal of pagalbos, difficulty o navigating ypač jeigu kalbame apie žmonės, who to kurie trust, patyrė who not to trust, how to seksualinės trust, traumas, and they jiems start labai to put too sudėtinga much on you that's apsispręsti, kuo outside jie your gali job. pasitikėti ir kuo ne. This is always challenging, but I'm here Ir to tell visada tai you sukelia that iššūkių, bet boundaries, pasakysiu, kad keeping your boundaries and staying within your role as a labai journalist svarbu actually helps išlaikyti ribas. vulnerable sources. If people start Kaip calling you at all žurnalistui, hours of the tai night, padeda. you say to them, I saw you called at 9 o'clock, I never picked the phone up after 8. Jeigu I'll call you the žmogus, next day. pavyzdžiui, Or if you say, I skambino can't help you with this, ir but let me jūs figure out, let's figure out together if we nepakėlėte, can. Or is there someone else you can talk to? pagalvokite, kaip jūs paskiau su juo All that kalbėsite. keeps your Taip, aš mačiau, kad tu boundaries and keeps skambinai, bet po 8 your aš sources niekada aware nekeliu. of Ar your pasakysite, taip, aš professional mačiau, kad tu skambinau, kuo aš galiu helps them padėti. contain their own Tai iš tiesų labai gali pakeisti jų emocinę būklę. Ir kai aš imu interviu jautriais klausimais, aš visada naudoju štai tokį bloknotą, nes tai padeda žmonėms atsiminti, kodėl mes esame čia. Aš dar kitų turiu dalykų, kuriuos taikau, bet bendrai pasakysiu, kad labai svarbu yra ribos. Jeigu jūs norite kažką patikrinti, paaiškinkite žmogui, kad tai nebūtų kaip siurprizas. Nes jūs galite paaiškinti, kad man labai svarbu patikrinti faktus, kad mūsų skaitytojai patikėtų mūsų istoriją. Ir tie, kurie išgyvena siaubingus dalykus, su jais gali būti sudėtinga, nes jie išgyveno labai sunkias patirtis. Jie gali būti aukos ir agresoriai, ir jie, su jais gali būti sudėtinga. Mums taip pat reikia pagalvoti apie tai, kaip mes pasakosime istoriją. Mes galbūt neturėtumėm koncentruotis vien tik tai ties trauminėmis detalėmis. Mums reikia pristatyti išgyvenusiosius trauminės patirtis oriai ir pagalvoti, kaip vyksta gyjimas po traumas, tiek bendruomenės gyjimas, tiek asmeninis gyjimas. Tai taip pat yra svarbu. Dar porą minučių noriu pakalbėti apie mus, žurnalistus. O kaip mes? Mes stebime, kas vyksta, karą ir po karo. Mes girdime sunkes žmonių pasakojimas istorijas ir ką daryti. West coast of County Clare in Ireland. Toliau atsikvėpti ir toliau mėgautis nuostabiu Airijos pakrantės vaizdu. Reikia pagalvoti, kaip atpalaiduoti smegenis. Made of flesh and blood, just like the people Mes esame kaip ir kiti žmonės. Mūsų smegenys, nors esame žurnalistai, yra tokie patys kaip ir kitų žmonių. Ir jeigu mūsų pačių gebėjimą paveikia šis psichosocio poveikis, kurį padaro trauminė patirtis, ir dėl to mes nuolat jaučiamės pavargę, abejingi, arba jeigu mes nuolat jaučiame neigiamą tų naujienų poveikį, tai mums taip pat svarbu pagalvoti apie mūsų socialinį gebėjimą
užmėgsti tą dialogą su klausytojais. Jeigu jis yra pažeidžiamas, tai nebus gerai. Mums reikia tinkamai atlikti savo darbą, todėl žurnalistas turi pasirūpinti ir pats savimi. Jeigu žurnalistą taip paveikia žmogaus trauma, kad jis pats negali veiksmingai dirbti, tai negalėsime tinkamai atlikti savo darbo. Mums reikia rūpintis kolegomis ir savimi. Tai nereiškia, kad tik tai patapšnojame per petį arba mano šaltinis pirmiausia. Ne. Visų pirma, reikia nusistatyti tam tikras taisyklės. Ir aš tikiu, kad kiekvienas iš mūsų turi turėti esminį planą, kaip pasirūpinti pačiu savimi. I imagine that most of your newsrooms have not yet invested in a hot tub with snow monkeys. Kad galbūt jūs, dauguma iš jūsų neinvestavote į tokią atsipalaidavimo priemonę kaip karšto vandens kubilas kartu su beždžionėmis, kaip štai čia nuotraukoje. Bet aš manau, kad įsivaizduojate, ką aš turiu omeny. Reikia atlikti tokią refleksiją. Kartais būna gerų dienų, kartais būna blogų dienų. Jeigu sunku, pagalvokime, kas mums padėjo praeityje susitvarkyti su tam tikromis problemomis. Mums visiems reikia laiko, kad atsigautumėm. Taip veikia mūsų smegenys, taip veikia mūsų neuronai. Conflict coverage to do different kinds of stories once in a while. Reikia galbūt or if you're looking at a lot of graphic video, leisti turėti laiko atsigauti po traumos, daryti pertraukėlės ar kažką panašaus. Reikia tą traumos patirtą krūvį kažkaip jo atsikratyti po truputį. Na, taip, žinau, kad mes turime daug ir technologinių priemonių, štai aš turiu telefoną, man jis labai patinka, bet kiekviena žinutė Facebook'e, kiekvienas pranešimas, kurį gauname štai per šias priemonės ir telefoną, gali mus suerzinti arba sukelti tam tikrų emocijų ir galbūt tai nebus naudinga mūsų nervų sistemai tuo metu, kai mes patys stengiamės šiek tiek atsigauti po tos trauminės patirties, apie kurią kalbėjome su šaltiniu. Ir tam gali veikti skirtingos priemonės. Pavyzdžiui, aš laikau savo telefoną miegamajame kuo toliau nuo savęs, kitoje pusėje, kad neturėčiau pagundų. Taip pat elgiuosi kaip pietauju. Mums taip pat svarbu, kad fiziškai būtumėm sveiki, kad jaustumės fiziškai gerai, kad nebūtumėm per daug suirzę, kad tinkamai kvėpuotumėm. Tam taip pat galime pasitelkti meditaciją, mindfulness pratimus ir technikas ir panašiai. Visa tai turėtų sumažinti tą biologinio suirzimo lygmenį. Ir tai gali mums padėti susitvarkyti su mūsų reakcijomis į traumas. Be to, patarčiau riboti medžiagų vartojimą. Aš nesu puritoniškų pažiūrų, taip pat kartais mėgstu išgerti gėrimą, alkoholinį gėrimą, bet jeigu turime daug trauminių patirčių, alkoholis čia nepadeda. Ir jeigu kasdieną išgerėte alkoholio, kad geriau užmigtumėte, tai ilgainiui tai nebus jums naudinga.
Ir jeigu iš to, ką aš pasakiau, jums niekas nepasirodė svarbu, tai vienas dalykas, kuris tikrai yra svarbu, tai yra jūsų kolegų parama ir palaikymas. Ta patvirtina visi tyrimai. Žurnalistikos srityje ir visą tai patvirtina, kad socialinė kolegų parama yra labai svarbi, dirbant tokį darbą su žmonėmis, kurie turėjo trauminės patirtis. Nes socialinė izoliacija būtų labai sudėtinga. Ir labai smagu, kad jūs esate visi kartu ir aš norėčiau būti čia su jumis. Taigi kiekviena kolego palaikymas yra labai svarbus tiek asmeniškai, tiek bendrai. Ir skatintų jūs taip pagalvoti, koks būtų jūsų planas, kaip pasirūpinti pačiu savimi. Ir kaip jūs kreiptumėtės į kolegą palaikymo arba palaikytumėt kolegas. Ir jeigu tokios patirtis jau trukdo jūsų privačiam gyvenimui, jūs turėtumėte su kažkuo apie tai pasikalbėti, su kolega, šeimos nariu, kunigu, su kažkuo. Ir dar turėčiau paminėti, kad moksliškai traumos paveikti smegenys linkia į savęs izoliavimą. Taigi prisiminkite savo žmonės, kuriais galite pasitikėti ir kreipkitės į juos ir galite tiesiog jam pasakyti, aš sapnuoju košmarus arba negaliu užmigti arba man dabar sunkus laikas. Nežinau, ką jie atsakys, bet kai tik tai jūs su kažkuo susisiekėte, jums iš karto vien tas veiksmas nuims kažkiek tai streso. Aš žinau, kad yra psichoterapeutų, kurie dirba su trauminėmis patirtimis, tokių specialistų Baltijos šalyse yra nemažai. Tai taip pat juos galima kreiptis. Ir tie žmonės turi priemonių, kaip per kelis susitikimus su jais padėti mums sušvelninti šį potrauminį poveikį, kurį mes jaučiame. Be to, reikia pagalvoti apie profesinį požiūrį ir apie etiką, kai kalbame apie traumą. Ir tyrimai parodė, kad žurnalistai, kai dirba su tokiomis temomis kaip karo nusikaltimai, prievarta ar panašiais dalykais, turėtų nusistatyti tam tikras taisyklės. Tai mums padeda kaip žurnalistams būti atsparesniems. Kita vertus, kai mes darome reportažus apie karo nusikaltimus ar prievartos patirtis, mums kartais tai asocijuojasi su didesniu stresu. Psichologai turi tam tikrą terminą moralinis sužeidimas. Tai mus paveikia. Ir kai savo naujienų tarnybose ginčijamės apie kažką, tai ar šitas paveikslėlis per daug grafiškas ar ne. Ir dėl to
more resilient as well. I am Tai going to gali shut up būti here naudinga, and- dėl to and we can žurnalistinis talk darbas for a few minutes. I nepagerės, know bet dėl to we're mes probably running galime a būti minute or two labiau over time, but atsparūs. if there are questions, Ir I'm manau, happy to kad take a few. pasakiau viską, ką norėjome ir žinau, kad aš jau šiek tiek ilgiau užtrukau, bet jeigu yra klausimų, aš atsakysiu. Na, turiu pasakyti, kad mes jau valandą vėluojame, tik tai turiu pastebėti, kad rytoj turėsime 12 valandų sesiją, kalbėsime apie gazą, turėsime apie 200 video ir tai bus tikrai labai sunkus vaizdai, vaikai, mirtis ir panašiai. Na ir galbūt pasakysiu, kad vis sudėtingiau darosi. Pavyzdžiui, pirmadienį turėjome video iš Prancūzijos naujienų tarnybos, ten buvo maža mergaitė, kuri išgyveno Izraelio oro antpolius ir ji visa buvo kraujuota. Čia vyko, tai vyko Gazoje, Rafache. Telling very authentically her story. Ši mergaitė pasakojo savo istoriją. I guess my question is, do we need such authenticity at a very short notice? Ar mums reikia, kad būtent tai būtų pasakojama istorija, nes dabar tiek daug melagienų ir bloodied little girl, but ir iš tiesų, o čia yra mergaitės, kruvinos mergaitės vaizdas. Ar reikia taip staiga rodyti tokius vaizdus? Mes manau, kad turime šių klausimų užduoti kiekvieną dieną ir rengdami kiekvieną istoriją. Yra laikų, kai grafinis vaizdas arba staiga parodytas vaizdas, jis tiesiog pritraukia dėmesį, nes žmonės susidomi tuo, kas vyksta. Ir yra buvę atvejų, kai tokie vaizdai tiesiog sušokiruoja visuomenės ir pakeičia jų požiūrį. Na, bet bendrai, jeigu mes rodome nuolat tokius šokiruojančius vaizdus, o ne pateikiame naujos informacijos su tuo, tai nežinau, ar tai naudinga. Nes mūsų kaip žurnalistų tikslas yra ne bauginti žmonės, o priversti juos galvoti. Ir jeigu grafinis vaizdas yra paskelbiamas, toks, kaip jūs pasakojate, aš manau, kad galbūt jis nepasitarnauja tai situacijai, kurioje mes dabar esame. Program, station, team, etc. I don't want to give an easy answer for every visokių time, gali būti but I situacijų, would say negaliu that it's duoti an lengvo argument to have atsakymo. every single day. This is a disturbing image. Do we Tai learn anything yra from it? vaizdas, Does it kuris advance the sukrečia, story, bet or is it just keeping paklauskime, people ar mes iš jo ką locked in nors like that? pasimokome, ar I papildomai also kažką think, and tai I wanna share suteikiame a slide informacijos here apie from tą the istoriją, ar tik tai presentation. gazdiname žmonės ir daugiau It's jinai also neturi nieko really už to. important that if you are on that kind of a shift, Ir and you're dealing with lots of graphic imagery, jūs it's dirbate really su important to have daugybė a grafinių plan vaizdų, If you are reikia in an turėti edit suite planą. or a control room or a social Jeigu media desk, esate part of your redaktorius ar own žurnalistas self-care, ir as well as making the jūs best turite news galvoti judgments, apie tai, kaip involves the savim team pasirūpinti ir kaip developing a priimti geriausius sprendimus, todėl reikia pacing the sukurti work, of knowing strategiją. what we should look at and what
We shouldn't look at how reikia do we nuspręsti, verify, ką mes can I turn the pasakojame, ko audio off nepasakojame, on editing so that I don't need to get kaip aš screams as well as turiu difficult kaip images. redaktorius There's a elgtis, whole kuriuos long tip vaizdus sheet rodyti, kuriuos ne. on the Dart Center website Ir tai about yra handling visas graphic imagery, which I can rinkinys, send a kaip link to. dirbti su It's actually a very grafiniais important vaizdais. challenge and the subject Iš of the tiesų tai workshop yra in and of labai itself svarbus right now. iššūkis. You need to be thinking about Bet how esmė to ta, not kad be jūs overwhelmed by turite that image as galvoti, a team of folks, kaip all that imagery as nebūti paveiktas teams. per daug to There's a vaizdo. lot of very important research Ir showing that a yra daug steady tyrimų, diet of graphic kurie imagery in our rodo, professional work kad can kaip have the same effect on the brain as directly grafiniai witnessing events in vaizdai the field. gali turėti be a panašų source of poveikį trouble. mūsų smegenims, kaip ir So, take care of yourself with būnant graphic imagery, not just when atitinkamų įvykių liudininkų. Taigi reikia Thank you, and thank you all, atsakingai and keep doing kelti tokią grafinę informaciją. Taigi ačiū už šį pristatymą, ačiū ir auditorijai. Dabar bus keletą pokyčių, mūsų renginys dar nesibaigė, bus dar 3 seminarai, 2 vyks šiame pastate, o vienas vyks kitame pastate netoli kavinės, ten, kur pietavome. And afterwards there will be no concluding session, so Po to essentially that baigiamųjų means that sesijų you can nebus, stay ir with tai the reiškia, leaders of the kad workshops for as long as you want, galėsite and for as long as they have something skirti useful tiek to laiko, tell you. kiek norite, dirbdami seminaruose su savo seminaro vadovais. Taigi ir aš dabar atsisveikinsiu, taip pat noriu padėkoti vertėjams. To Victoria Taip and the pat rest of the Viktorijai team. ir visiems kitiems komandos That also dalyviams. concludes our webcast, and so Ir enjoy taip the mes rest of the baigiame event. mūsų transliaciją. Iki.